Tomašas atrodo kaip Lenko agentas, visas jie ir toksai, nu na, pričiau pamanė. Ne. Pasirodo, kad 25% visos televizijos reklamų yra lažybos. Čiuvas, kuris įgarsino Mardžią, Homer, jų balsas vaikystės, dabar jiems sako, eik pralošk pinigus, ne. Nahui, nu tai čia jau apšie pizda. Nu gerai. Na sveiki gyvi, atvykę į savaitės rifą. Šiandien laidoje turime, kaip ir visada, mano kolegą Mantą Pataraką ir kitą mano kolegą Emilį Jokūbą. Ir šiandienos pirmoji tema šūdai. Ką manote apie tualeto šepečius, Emilį? Naudoju kiekvieną dieną, aš trečią pusę metų jau. Trečią pusę? Galim nepradėti apie kakus, mūsų prašė. Aš rimtai, aš nejakauju, man... Nes svarbu, kad nepradedame apie kakus. O kad tu taip pat jau įprastas... Ir išjungė visi nauji klausytojai. Matai, kas yra, aš daržovį nebevalgu, nebemėgstu, tai man nesusibindina šūdas, jis laisvas visada yra. O tai taip Po pusvalandžio, apie kakus, po pusvalandžio, neiškart. Žinokit, nu čia moralas toks, valgykit daržovės, žinokit, nes bus kai man pusę metų trėsina. Moralas toks, mes kalbame apie šūdus visada, kiekvieną kartą. Nebūna, kad tūlikas neįsitepa, visada. Man, žinokit, čia kažkas... Labai relatable, tūlikas neįsitepa, Ne, visada įsitepa, visada. Taip. Man, čia gal kažkai bakterija ore ofis yra, nes man tas pats, žinokit, mums reiks susižiūrėti, ką mes tą patį darom. Nes aš irgi, aš jau... Ir čia nenoriu kaltint firmo, ir čia nenoriu kaltint jokių maisto paslaugų servisų, bet kažkaip, aš nežinau, ar čia koreliuojas ar ne šitas dalykas, mano atredimas pusmetį, kad aš pusę metų šūdas. Nešnekėt, tai. Kiekvieną dieną. Šūdas. Paskui, kad nuo Tu tai viduriuoji. Aš bypinsiu, aš nenoriu. Gerai, pakalbėkit dviesi. Gerai, man taip patraikai. Sorry, sakai. Atsiprašau. Gerai. Mes turim nekalbėti apie šūdus pirmas minutės. Jau viskas, jau supisom. Bet čia niekam baisaus nebuvo, žinai. Poh, niekam baisaus, bet šūdų šnekam. Nu, toks, žinai, trumpas intro. Nu jo, bet tai būtent intro nereikia apie šūdus daryti. Ir dabar, trumpas intro apie šūdus. Gerai, aš tada pristatau kitą naujieną. Pokyčių mano gyvenime, Hebra, podcastas keisis kardinaliai, dabar kiekvienas epizodas bus kitoks. Užsiauginau barzdą, na. Ai, barzdai yra? Jo. Nice. O tau auga, tipo, auks? Dienas skutau. Čia dvi dienas ir tai. Už vakar skutaus. Įmanoma barzdą turėt man? Jo. Įmanoma. Nek bėrda tokį. Ant šono nėra, matai? Ant šono nėra. Tau kaip pas mane. Kaip pas tave bus? Bet čia gali, va, tokį... Bled, ne, iški parodė, pasiūkti. Jo, bled, man nepašau. Ir, sako, jūsų paklausiu nuomonės, nes aš klausiu Laskovo nuomonės, bet Laskovo labai nepasitikiu, nes jisai viskas sako, kad gerai, ką aš jam paklausiu apie save. Viskas yra gerai apie mane, nes jis manis bija. Atsiūsk video, aš va tokį video Laskovo nusinčiau. Paklausiu. Žinai, kaip reikia padaryti, kad gautum iš tikrųjų jo nuomonę ir nebijotų jis į tavęs, tai tiesiog jo stengiasi negazinti. Jo nėra gerai, kai bijo žmogus savo. Kur čia pasiskaitai tokių tipsų, kad reikia bijoti žmogų? Aš ne specialiai padariau. Jisai ne tipsai, čia yra tiesiog preparatai, kuriuos vartojam. Čia pirmas video buvo. Čia pirmą dieną, kai nesiskutau. Reikia, tu man patartum žodžiu, dvi dienas nesiskutau. Žiūrėjau. Užauga biški, žinai, tokio kaip barzdytė, bibi, žinai, čia taip galim pavadinti. Skūsis man ar nesiskūs šitą dalyką. Apčiau viską, kas yra. Ar palikt? Paskai klausimai. Tai tu vieną dieną nesiskutai? Ne, okei, tris dienas nesiskutau. Ai, nu, tris, nu, nes... Čia, dabar jung kitą video. Čia šindi. Nes nežinau, šindi, sako, einu podcastą, blėt, ar šindi skūst ar ne. Kits video, ką tik atskėlis. Antrą dieną barzdos. Ką daryt, skutam toliau ar ne, šon nedauga, bet apačioj da chuja auga, biški chujov atrodo. Pašižadikulis koksai. Kol tavo bus kada nors toksai, kai užaugsi. Žodį pasakyk, man reikia žinot. Aš skutam ar ne. Kaip jums tokie? Gerai, kad pas Laskovo geresnė barzda nei pas tave auga. Ble, jo. Jis tiesiog neaugino jas, bet jeigu jis jo. Pas Laskovo būtų geresnė, tai nusik Laskovo, nenuleis nosis, parodė, kaip vyras augina barzdą. Ne, aš sakiau, kad pas žandikulis pas tave gal bus toksai kažkada, o ne barzda. Žandikulis pas jau dabar geras labai yra, tai jo, bet... žodžiu, jo, Laskovai, neimk į širdį iš Emilio, blemba. O ei, tu pas kažką yra, irgi kitokie šiandien tokie pakitimai gyvenime, oi, sunachui. Ai,
Eik tu, na, prieš kamerą batus, pakelk. Batai, na. Kai drypas, bet čia drypas. Padaryk taip, padaryk taip. Eik tu, na. Va, ir taip susipu šitą. Jo, dabar pakelk šitas į viršų. Jo, laikyk dabar pakėlęs. Dabar laikyk pakėlęs. Okei, okei. Nauji manto padarako batai. Paplojam naujiems matarantai. Mano batai nauja. Žiba iš labai tamsioji jaučio papai. Jie atrodo moteriškai. Ne, poch. Ne, netrodo moteriškai. Ne, ne. Aš kokiai spizdavosit, kad aš moteris batus. O kurie dieniai geriausi batų? Kaip reperio, kaip, nu, kaip jo, nu, čia kažkas jododžio, kaip jododžio žmogaus batai. Jo. Shoes, bro. Jo, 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 shine bright like a faggot. Nu jo, man patiko. Aš šiaip aš įsakiau, aš galvoju, o mano be juodį suplyšo, aš pasimsiu kažkokių paprastų batų. Goju, o, pilkai juodį. Nesimatė paveiksliukė, kad, nu, kad tai blizga. Blizga. Ir parvežė, žiūri blizga. Ble, čia trypas. Nėra, kad nepatinkama. Čia trypas. Čia visai, mano draugelis vienas buvo nuėjęs kažkada į kirpyklą, bahūras, kiaurus, ir nusiskuto, čia išsiskuto tokį pisą. Geras. Ne? Bet tuo metu, nu, bahūrai taip nedarydavo, žinai. Ir jis irgi lygiai taip pat, kaip patragas turėjo apsimylėti. Tai ne, kurva, ką aš čia, blėt, man įpiso tokį paukų šitą. Aš sėdžiu, kurva, nu ką, žinok, neskusiu dabar, kurva, tai pasilikau, nahu, tai ką? Nu, nėra, kad nepatiktų. Nėra, kad nepatiktų, nahu. Tai patragas lygiai. Jo, patogiau šitaip yra negu teisintis. Jo. Aš gal sakau, kad mane už moterį padarys. Tai, ne, ne, puikiai, tikrai. Gerai, gerai, tada rodau. Bakelnes, kad blizgėtų irgi, ir džempa, kad blizgėtų. Lūpas nusdažyk. Ir tada į Euroviziją varyti. Jo, nusdažyk lūpas, lūpdažyk per rūką uzdėk. Ilgis. Sorry. Sveiki, sveiki. Aš su Vanila čia kalbėjau. Jisai ten turėjo įdomią mintį, kad, kad jie, nu, yra visokių treperio, ne, ir jie buvo marozai, realiai, jo. Yra, bet jie kartu dabar tampa menininkais, ir tau yra panetkės, bet tu kartu kaip menininkas vis labiau nori išsireikšti, ir vis labiau va tokius batus nusipirki, dar kažką rūžo, kažką vis gražesnio. Žinok, marozai nešiotų tokius batus. Nešiotų? Nešiotų. Nu jo. Durnas, tikrai nešiotų. Gerai, bet geri batai. Treperiai, o tai ką turi minėti, tai treperiai žiūri gerai rengęs. Jo, jie gerai rengęs, bet jie, nu, būna, kad jie jau eksperimentuoja taip, kad žinai, kad atrodo, kad jau kažkoks bahūras taip nedarytų. Ir jie bando tas panetkes palaikyti, bet jų vidinis artistas neleidė. Jau priešinasi tam. Ir jie... Tu nori... Mes esam kalbėję apie šitą. Prigimties buvai su Hugo Boss treningais, supranti? Jo. Tu vis dar nori vidui išlikti su Hugo Boss treningais, bet dabar tu su Rausvo Sijonu va taip darai. Jo, nes savo ekspresija lenda jau per visur. Nes tu driperis esi. Nebe tik muzikoje, nebe tik muzikai lenda tavo jau tie ekspresija. Mes esam kalbėję vis tie Furito UG, jie padarė taip, kad bahūrai gali gerai, nu, tipo, rengtis šviesio, įvairiom spalvom. Oi, jie, tipo, labai padarė. Žalė labai populiari spalva tarp reperių. Oranžinė. Raudona. Šitas populiariausias. Skamba kaip kažkokia Afrikos šalis, kur kovoja ir savo nepriklausomybę. Žalio, oranžinio, raudona. Kaip Lietuvos panašiai. Nu, ne, oranžinė, ne, arba kažkas Afrikos valstybė. Arba Afrikos valstybė. Angolas. Jo, jo, kažkas tokio. Aš irgi turėjau pasikeitimų. Ai, atsipleis video, jeigu gali. Šį savaitgalį, praeitą savaitgalį tiksliau, šiek tiek atsipalaidavau. Buvom išėję trys į miestą. Buvom trys, stovyk. Ir buvau išėjęs į miestą ir, na, užvenčiau. Taip, pasakykim, užvenčiau pirmą kartą savo gyvenime, nu, arba bent jau per kurį laiką, taip stipriai užidėjau ir šiek tiek galiu pasakyti, ne, kolegos, išprotėjau. Ir vaikštų. Jo, visi pradėjom girdėti, kaip tu išprotėjai, net ne iš tavo lūpo, iš aplinkos. Paleisk video. Tiesiog priejau prie langų ir darydavau ir rodau, kad aš išprotėjęs esu. Eik tu na. Ir žmonės. Eik tu na. Zoologijos sodas. O, šimpanzė. Žmonėms, žinai, jie mane sutikdavo, sakydavo, ei, tu savo Antanai, žiūri geras savaitės rifas, žiūri smagu. Ir žmonės galvoja, kad mes kažkokiam charakterį esam. Ne? Jo. Ir jie pamatė, kad aš sumažinu charakterį podcastui, o realybėje dar labiau išpratėjęs. Ir jie visai galvoja, o, nu jisai tipo šiaip išpratėjęs yra. Jo, jo. Žinai, galvoja, kad mes čia podcast'e apsimetinėjom. Ne. Aš išprotėjau. Aš kuo nesitėjau. Jo, aš girdėjau, kaip sakant, tą Tano odisėją. Nesakyk,
Nu, tipo, kaip jo, nu ką tu išpratėjai? Silver, kaip yra sidabras, auksas, krištolas yra krištolas, tai krištolinis, galiu sakyti krištolinis ant tam. Trapus toks įduštalis. Nu, skamba, kaip aš koks būčiau juvelyrika, žinai. Nu, toks trapus labai, bet blizgantis, apsirengęs, supranti, ant tiek, žinai, krištolas jis blizgais, traukia dėmesį, varnos net paiminė. Taip. Tu ant tiek rengis ekspresyvis, tu skaliniais, tu, supranti, tu blizgi, tu kaip krištolas. Aš krištolinis antanas. Taip, krištolinis antanas. Tai, nu čia kaip pagirimas, žinai, yra. Nu jo, nu jo, aš tikrai nesu krištolytis. Aš noriu duoti disclaimerį, kad nevartokite krištolą. Nes man rašo žmonės. Krištolas gerai yra, kodėl nevartot? Nu jau išėjai iš mados, sakykime. Kaip, krištolas? Kaip, jo, kaip indas. Jo. Nu ne, ateini visur, tenais lempas būna krištolinės. Tai jau nebeskaninga, nebevartokit krištolą niekas, prašau. Tuolių dalykas. Ir jau nori pasakyti, kad yra krištolo epidemija, aš to sakau. Yra krištolo epidemija. Kokia epidemija, kad tik turi ir... hatose pasikabinę girlandas. Dabar visi vidurinė klasė irgi turi. Krištolinės girlandas? Taip. Man... Ple, mes ne apie tą šnekam dalyką, man atrodo, būtų. O tai nėra, kad tu pats įėjai... Aš šitą... apie stiklą kalbu krištolą, ble, tai mes irgi, bet kartu... O tu redlininai ką tik? Kas jau buvo? Aš apie krištolą kalbu, ble, ko tu nesupranti? Pizda, ble. Visą laiką, kai jisai turi visai septyną minutę redlininą. Kto vakar, mes apie indus kalbam. Nebūk toks raputai gerai, krištolas. Sorry, sorry. Aš ne redlininu, aš tau pabrėžiau garsiau. Pizda. Aš su kapsloku biškiš nekėsiu šitą epizodą. Man daug epizodų į priekį, man atrodo, kalbėsiu su kapsloku. Aš galiu lygiai pasakyti, kiek lygiai 12 savaičių. Ant kapsloką aš nekėsiu. 12 epizodų dar. Ne, be šitą 10. Tai pakentėsit biškiai. Gerai, tai jo, patkė, apie krištolą, jo. Tai tu kažkokiai dar minti, kad... Man tiesiog žmogus rašė, kad sakė, baikit kalbėti apie krištolus ir taip toliau, nes žmonės miršta per jūs ir panašiai. Man tokia atsakomybė buvo. Tai tas gerlendos nesilaikant gal užkrenta? Jo, jas užkrenta ir jo. Taip, jo, nebegalim kalbėti. Gerai, nebekalbam, gerai, blėt. Tarkim, tada buvo sidabrinis Antanas, sidabrinio Antano Odisėja. Sidabra, galim kebra? Ar sidabras jau irgi epidemija sidabra Lietuvoje? Aš su sidabrinė cepa, nahu, esu, blėt. Va, gerai. Tai žodžiu, bet kaip čia prasidėjo viskas, kur išėjom į miestą, sugalvom, kad reikia išėti į miestą, bet šiaip aš daugiau to nebedarysiu šito dalyko, aš po podcast'o nebeisiu į miestą daugiau. Man po podcast'o kažkaip aš nebenoriu nieko. Toks, nebėra energijos. Mes su Patke dar varėm namo, dar abudu šnekėjom tą patį, blėt, podcast'o kitas visai. Reikia dienos metu jau varyt. Reikia dienos, nes naktį nėra ką veikti. Jo. Apar gerimo nėra ką veikti. Reikia nebūti išsišnekėjus, neusipisus, nes tas podcast'as, kad ir čia, aišku, gal čia šnekam, atrodo, kad čia išsipisnėjame, žinai, iš puikia, kad sakom, kad nu podcast'o pavart galim. Nu, bet, blėt, išsunkė emociškai, žinai. Jo. Tu visą savę atiduoti, blėt, kiek įmanoma. Aš taip pasakysiu, tu biškį tampi nesveikas, kurva. Tikrai tampi nesveikas. Jo. Vat Antanu reikėjo biškį atsipalaiduot, kaip sako. Kiek laiko žmogus nesveikas, žinai, gali. Blėt, jo. Ne kiekvienas tiek atlaikytų nesveikų būt, žinai, tiek, kiek atlaikė Antanas, 9-3 epizodus atlaikė. Ir išpratėjo. Ir išpratėjo tada. Ir ką, mes tai su patkiai išvarėm, blėt, galim papasakoti, kur, tai pradžiui nuvarėm iš punką. Nuvarėm iš punką, išgert, planas buvo iš vis, vyrukai, senai išėjo į miestą, einam išgert kelių salaus, toks planas. Jo. Einam iš punką į barą tokį Vilniuje, kas ne iš Vilniaus, ir atsisėdam, pasiėmam po gėrimą, geriam gėrimą, ir tiesiog ateina kažkoks čiuos, kuris atrodo kaip iš gūnis, jeigu kas žinot... Ne, pradžioje tie dar vienas maldėtis bičias, tas, kur muzikantas buvo. Ai, aš maldėtis, jo, aš neteisingai, bet jo, buvo prie ir gerų žmonių visą kitą, bet jo, aš build-upinu, kad atėjo prieš 11, absoliučiai kominis žmogus, absoliučiai vos paeinantis, nežinau, kaip apsauga jo neišmetė, ir aš atrodo vieną kiš čia, ar nuo girtumo, ar šiaip, aš nesuprantu, bet jis prie stalo, ten dar buvo kitų žmonių prie stalo, dėl to, kad Pradžiui kėdė iš manis nupysa, dar pirms dalyk. Čia man buvo pradžia redlaininimo mano, buvo tai, kai aš ateinu, aš trumpam išeinu su Antano, aš grįžtu, mano kėdės nebėra. Ir už mūsų stalo sėdi, aš negau, nu, suprantu, nu, špunka, žinai, ten tas vaibas jų yra ta estetika tokia, kad apgriuvė viskas, bet, nu, pri stalo sėdė 4 krisos.
Iš kur krisas įleidžia į barą, bet aš šitą nesuprantu. Kaip gali tarp žmonių būti žiūrkės, kurios turėtų būti sunaikintos? Mm-hmm. Nu, žiūrkės reikia žudyti. Pamatai žiūrkę. Sutrip. A, čia kad kėdė paėmė, tie žmonės jas reikia nužudyti. Už mūsų stalą. O jeigu tu 3 savaičių, tau jau nebebus taip, ane, kad norėsi visus žiūrkės žudyti. Dar labiau norėsi. Tai, po tu 3 savaičių dar labiau norėsi? Po 12 savaičių. Ai, nebenorėsi. Nebenorėsi. Okay, supratau. Dabar vis labiau norėsi. Vis labiau norėsi žiūrkės traiškinti. O žiūrkės čia yra vidurinės klasės žmonės, kurie pamatė laisvą kėdę. Žmonės, kurie nefollowina Emilio, dar kitaip tarė. Dar kitaip tarė, jo, kurie man nesėka. Man reikia irgi taip daryti. Stukas, na, kurie man nesėka, užmūšiu, na, visus. Bet čia šiaip yra, bet čia labai, ne, man atrodo, gal bloga taktika, nes čia dabar, jis daug, čia laksto, daug žiūrkė, ne, visi potencialus followeriai, ir aš... O taip, jo. Visus, nu, negerai irgi. Žodžiu, prie vyriškis, kuris buvo šiek tiek išgeras. Taip. Jo, labai girtas, kaip tapkė. Aš tai vis tiek įmyliu, aš tai galiu pasakyti. Jo, nes prieisim prie kodėl. Bet, jo, ir ten buvo kitų žmonių prie to stalo, nes nebuvo krisėsai, priėmėm kitų žmonių ir tie žmonės tokie irgi žiūri tą žmogų maždaug, blemba, reiks dylinti. Ir jis prisėda prie to stalo ir visiems nejauku, dabar jis yra epicentre. Ir jis pasakė, kad jis girtas, aš atsimenu, jis atėjo, sako, aš girts. Bet vis, nereikės sakyti, jo galva, nu taip, va taip keitoliojas, nuo čia iki čia. Aš norėčiau, kad visi žmonės kalbėtų girti kaip Emilis, aš girtus. Žiūri, norėčiau būtų labai smagus. Aš girtas. Labai geras prašymas. Jo, ir galvojam, kas čia bus per situaciją, ar čia reikės kažkaip jį išprašyti, ar ką, bet jisai pats atsisuka pirmą į Emilį ir toks, aš kažkur tave mačiau. O, podcast. Rifas. Jo, Rifas. Koročia, šitie du. Šitie. Aš jūsų nemėgstu. Šitas su kailiu vienintelis normalas. Nes mes abu nesveikia esame, mes abu, jisai relaitino su manim. Jis taip žiūri strigą, jis labai mano supras, ką šneka, jis matai bus įkirtinėję, kuk. Ja. Ir šneka, ir jo dantis juodi visiškai. Pailus kaip pas vampyro ir juodi, na. Nesakyj, žmogus, nu, blei, dantis pamiršai skalyti. Ne tai, kad dantis, aš nesumatęs, kad tie... Dantenas juodas. Dantenas juodas. Kaip būdų. Vieną karsį valyti dabar ant visos Lietuvos sako, kad bet dantis kaip kapo. Nu, ble, tarins irgi, ne? Atrodo, kad jis... Kasi žemė su burna, na. Nu, kasi žemė su burna. Ar taip gražu sakyti apie žmogų? Bet jis negražiai elgės, jis nusipelnė. Normaliai, ką aš pasakė. Ko mėgsta, ko nemėgsta ir viskas. Žinai, kaip atrodo, jis atrodė kaip tunelių žmogus. Jis atrodė kaip kanalizacijų žmogus. Tai kaip smyglas, kaip budulis, dar daug visokių galime jo... Normaliai atrodo, žmogus tu jo taip negėdin, ką jis atbūdų gražuolį, žinai, pasikėlė. Nu, esi sužiūrėti, žinai, man tai jisai paprastas fainas žmogus. Jo. Jo, tau tai, aš tą patį sakyčiau. Aš šiaip iš tikrųjų, jeigu jums būtų pasakę, kad sakė tavo tu, o ta sumulė, tu maladėt. Dorins, aš būčiau fotkė, šovis, pitakas, šumušis. Aš šiuo podcast'į taip girčiu, nesustojas, bėlė kaip. Žiūrėt, gerą humorą jausmą turim žmonės. Jo. Ir žodžiu, ir aš nežinau, kaip reaguot, kaip daryt, aš nieko nesakiau. Tu jam pasakei, kad jo dantis išpūvė. Na, kaip tu atrodai, sako, tu kurą išpūvė tavo dantis. Sako, kas tu per padaras? O aš toks, nu ką šiam įrodys, jis kominis yra, jis nieko neatsimins vis tiek. Ir toks, ką mes dabaigėm gėrimus ir išėjom. Kad, bet aš paskui iš tikrųjų, aš nueinu ir aš blogai jaučiuos, kad kažko nepasakiau, bet kartu ir beprasmiškai kažką sakyti ir gaunas pralaimi bet kokiu atveju. Bet da praleidot vienus veikėjus, dar prieš tai buvo tie bahūrai duotie kažkokie, kuris sakėt, kad, kad tokių žmonių nesat matę špunkai. Tokie grinai, kur... Ai, bahūriukai, ką tu, kurva, gėmylė, kurva, durnelė, ne taip nesitikėjau, tavęs pamatys, kurva, nesveikas, ir tu, na. Tada prie mūsų, va, jis nusmaugė, jie kažką, man atrodo, taip apaimė tą kitą bičią, kur buvo atėjęs, ne? Jo, jisai kažkaip... Mūsų buvo muzikantas. Norėjo, kad, taip, varam, blė, durnelė, jo. Va, kaip buvo, žodžiu, mes pradžiu išnekėjom su vienu tokiu bičiuku, kažkoks jaunas muzikantas, grupė roką turi, ir jisai kažkaip mūsų šnekino ten, tipo, kad žiūri mūsų podcast ir šneka su mumis.
Ir tada ateina du bachūrai, karočiui, tokie, o, blėt, kurva, ką, žiūrėt, šitie, kurva, šitie, blėt, darov, kurva. Kažką ten pasveikinam su jais ir jie sako, ką, o kai šitoksai, kurva, į tą muzikantą rodo, sakom, čia Benas Aleksandravičius. Sakom, čia Benas, aik, tu kurva, tas, blėt. Pagarba, maladės. Blėt, jis už nugaras, blėt, už kaklą paėmė, ačiau goldai šovė, kurva, tas, blėt. Bet pagyrė, kad malačius, dabar analogi įsivaizduokim, čia galėjo būti ba. Čia galėjo būti ba ir jis paimtų ba ir tiesiog smaugtų pradėtų ir sakytų, malačius kurva. Bet ne, jie man atrodo, jie tik tais prie mūsų taip reina, jie šiaip prie ba. Nėra taip, kad bachūrai ateina tokie prie Deivido zvonkus. Kad tu kurva pastai tos sakytės, nakui nesuaina. Nemanau, kad jie taip daro. Sakai, aš manau, kad visi gauna. Visi daugiau mažiau gauna. Jo, mes tipo klaunai. Jo, klaunai taip gauna. Bet dabar ir ba už klauną padarė. Nu, jis ten buvo pat. Kad bet... su klaunais buvo. Jo. Visi, kas su mumis, tampa cirko dalim. Jo. Abena, jeigu žiūri, blė, tu pasisikė, kad su mumis nebuvo į tada iš tikrą. Bet kaip dylint? Vat ką daryti? Tipo, vat, nu tu, mes jo, mes dar galim, nuvaryti ant to, kad mes jau mes klaunai, komikai, bet va, jeigu tu esi rimtas menininkas, geras muzikantas ir tavo, va, tai Andrew Mamontovo taip paims ir taip darys, nu ir absoliučiai tokioj duho vietoj, bet ne, nieko negali padaryti. Ne, žinai, kas yra, mes, kadangi mes komunikuojam, kalbam, tokia kalba labai familiariai tarpusavė, ne, ir jie klausos, ir jie galvoja, kad mes kaip jie draugelį esam jau, ir jie kalba taip, kaip su draugelį. Jo. O Andrius Mamontas neišgirsi, kad taip kalba, nu neprieisi prie politiko, to labiau, kad neprieisi ir taip nepradės. Andrius Mamontovas nedarys intro pirmos minutės apie šūdus. Būtent. Jo, irgi žinai. Dėl to jiems yra tas nusimušas, žinai, jie, nu, jo. Kaip tu pats kalbė, tu taip ir tikėkis, kad su taim kalba. Taip, taip. Normalu, žinok, yra. Nu jo, jie tiesiog atsipalaidavė prie mūsų. Taip. Ir ba tiesiog nepasisekė, kad paranka pakliuvo. Absoliučiai, nu blėt, su tokiais kurvani, va tokiais sėdė, nahui. Tai jo, plakas, tada po to mes ir viskas varėme tą į corner barą. Į kitą barą jo varėme. Jo. Ir ten irgi buvo, ma, vėl interakcijas tokias, kur... Fotkinas ten su Emilio, o, Emilio, fotge. Ir tada į mane pamato, ai, patara, kad su tojim kurva nepysiu fotkės. Jokauju, ateik, paimsim, paduosim, davai, ateik. Aš jau nebenoriu viskas, ką tu čia kurva įsipisinėjai. Ir tada, taip pat vienas prie patarakui tai padarė, ir tada kitas atėjo, kur kaip tik sako, o, kurva, Emilio, tu tai, ir sako, literaliai žodis sako, Emilio, tu tai pus nachui. Patarak, ateik, nusifotkino su patkė, tada su patkė, ir tada žiūri mane, ne, gistumė, mylė, ateik jau, pizdu, nusifotkinsi, atrodo, šiam paslaugą daro, jis man paslaugą daro. Ir kaip, tiesiog kaip už duchą jauties, pasipainti išgėrę žmonės įsakytą, bandai nesigrūtinti, bet kažkaip nemalonu užgrūtinti. Ta diena buvo grinai pažeminimas po pažeminimui. Pažeminimui tiesiog buvo. Vietos abiejos vietos pažemino. Dažniausiai geras interakcijas, labai fainiai prieina žmonės, bet būna tokių dienų, kad nebenori į miestą įti paskui. Jo, aš varysiu profkės. Aš varysiu profkės su bachūrais. Ja. Gerti? Tiesiog būtų, tiesiog eisiu su mokyką kartu, eisiu pamokas. O jis į profkį? Jo, man dabar jo, aš labai noriu pabūti su tais bachūrais. Man žiūri patiko, aš noriu šitą experience'ą padauginti iš tūkstančio. Ne, bet tau irgi būna užpisakai tokie interakšinai, nemeluok nachui. Aš jau pradėjau viskas, aš jau pradėjau ignoruoti. Taip, jeigu prieina labai agresyviai, aš jau nachui. Bet man palinuoti, ką žinai, vat irgi, kartais aš bibidėjęs esu, bet va tą dieną tai... Jo, tu paskutinį pusmetį labai daug į miestą, įdavai, tu turėjai išsitreniruoti jau tų interakcijų. Mes retai išeinam. Tai aš nežinau, kaip tu handlini. Šį savaitgalį man labai padėjo šitas dalykas, kad prieina prie manęs žmonės, o kurva Antanas, zaibys, nachui. Ir aš padarau, aš kurva nesveikas esu, nachui. Kuziniška. Ir jie tada tokie... Pasimeta. What? Kas tau yra? Kodėl tu? Aš kur aš žiaurus esu, nakui, nesveikia. Tai aš šitas veiktų, kad aš einu mieste, jeigu aš einu mieste. Ir vat irgi, matau, kad ateina kažkoks su purvinais dantim ir kad jau sakys, kad jūs maladėts, aš lohas. Ir aš defuzijos situaciją, ne, ir jis toks man jau kažką nori sakyti, kur va tas, blėt. Ir aš toksai... Jo. Jo, žiauri. Ne, nu įsistraukti rogelį. Tu kur vandrelę, pažiūrėk, Kamilis daro, pizda. Ir padėtų filmuoti, įsistraukti rogelį. Bet ir patikčiau šiam tada. Labai.
Labai. Nu, šiaip jokingai, jau reikia tu tiesiog kalbėti. Ir čia Vilniaus gatvė vyksta veiksmas. Aš triedžiu Vilniaus gatvė. Labai, nu čia prie, čia visam miesto entertainment. Jo. Čiukuro, čia jau miesto šventė prasidėtų. Miesto šventė. Nu, prie, teikus atrėsim, turi gatvė. Jau miesto šventė čia kaip paskaitas. Ai, kas dar, blėt, buvo, na. Bet tai va, ja, taip, taip, taip mūsų vakaras baigės pusę antros. A, mes tokie, Emiliui yra reikalų, sakykim. Ir aš toks, ką žinau, irgi, aš sakiau kelialaus, nu tai kelialaus, varau. Varau namo. Pusė antros mum baigės, ne? Mum baigės. Kas ant ar turi ką papasakot? Kaip lokacijas bent jau papasakot, kur tu atsidūri, kas, kur tu vietas aš... vėjas, kur tu vėja mėtytas ir vėtytas Antanas? Aš kornerį ar pusę valandos pabuvau ir nuėjome got. Variau nuėjome got tada ir tada atsikėliau ketvirtą dienos. Labai ilgai išsmegau. Kiek čia valgt? Kur ta vieta, kur tu išpratėjęs tada? Čia da, kita dar. O, čia dar kita diena. Ja. Atsikeliu, žinai. Da huja, jaku. Da huja energija. Da huja energija. Yra nuotaika. Varau į penmaiką. Nuvarau į penmaiką, pamokinau Deivido Lidnavičių vesti. Moku pasapčių ir panašiai, ten knygas duodas skaityti. Ir priejau prie kiekvieno žmogaus ir su kiekvienu žmogum pakalbėjau ir pasisveikinu. Ten prieinu, o, sveiki, gyvena, Antanas Lauskas, kaip sekas, ačiū labai, kad atėjot, dėkui labai, kad atėjot, kad pasirinkai sekmanę vakar raisi su mumis. Noriu pasakyti, kad šiandien manęs nebus, šiandien aš nevesiu, šiandien tiesiog vaikščiusiu, ateisiu paklausiu, ar jūsų šiandien yra gera diena. Tu nevedi, tu tiesiog buvai ten. Aš tiesiog hausinau. Prie šimto, prie 200 kiam žmonių priejau iš viso. Tau politiką reikėti, tu tiesiog rinkiminė kompanija. Visą laiką. Ir žmonėms smagu, nu jiems smagu pakalbėti. Smagu, aišku, jo. 15-20 sekundžių pakalbėti. Pabendrauti. Blet, jo. Nenorim ir tu taip daryti visada irgi visur, kur reikia. Galvoju, kiek žmonių padaryti. Pati man sunku, nes aš automatiškai galvoju, kad man visi nemėgsta. Tai aš nenoriu eiti prie kiekvieno žmogaus. Nes bet į tam ir darai, kad mėgtų. Tu, supranti? Jo. Tu prieini, jeigu nemėgo, dabar mėgo. O, normalus. O, tu, jo, pasifaikina, pakalbėjo. Šypsas man žmogus. Aš tiesiog dabar eisiu mėsą, taip darysiu. Aš batų vaksavimo stendą atsidarysiu Vilniuje. Aš vaksuosiu batus. Susižeminsi tiesiog, kad žmonės... Vaksuosi batus. Jo, gali dar skylę Glory Hall, vidur miestą. Iš viso būtų gerai. Tai gerai, open mic'as, kas toliau vyksta? Ar viskas jau čia baigėsi? Open mic'as ir tada dar išvažiavau į miestą šiek tiek pabūti porai valandų. Pabuvau porą valandų. Pamegoji 20 valandų. Susipažinau su Vestro. Su Vestro susipažinau, pakalbėjau nemažai su Vestro, labai daug išmokų dalykų iš jo. Bleta, pasirodo, YouTube'as visiškai kitaip veikia. Dėl kitų dalykų. Visą pirmą reikia, nu bleta, čia irgi geekų dalykas, aš nežinau, įdomu. Aha. Bet reikia, kad kuri video, ane, reikia sugalvoti packaging'ą, kaip jisai vadinas iš pat pradžių. Reikia sugalvoti thumbnail'ą, pavadinimą ir patį intro iš pat pradžių, apie ką bus. Tarkim, pavyzdžiui, aš tau sakiau šitą dalyką. Bet jisai man pavadinimo galvoji video, kaip aš darydau. Jo, bet tada, kuro čia, kad pavadinimas, ane, prašai pavadinimą, ten tarkim, bandžiau pakabinti močiutės, dabar čia kur nesinai darau. Jo. Tada, kai tik paspaudžia, ne, turi būti atsakymas, ar išė tam žmogui atsakyti tą klausimą. Jo, iš karto. Tada dopamino, smegenis pasiema dopamino. Tai čia sureaguoja. Su intro gali pagalbą padaryti. Taip, taip, taip. Ir tada jie toliau žiūri. Nes jiems tip atsakai tą klausimą ir jie toliau žiūri. Jo, jo, bet šitas, jo, jo, čia tikrai... Pasakau visokiaus dalykus, tai jo, pasimsiu kartu į komandą, nes šiaip labai malodės bičiukas, labai daug papasako, tai ačiū tau, Vestro, labai stipriai. Tai va, pabuvau su Vestro ir tada jau viskas, kaip ir parvažiavau namo. Ir tada tiesiog buvau, aš taip reikėjo labai daug darbų daryti ir nusprendžiau pabūti namuose. Aha. Pabuvau namuose 4-5 dienas ir pailsėjau, pirmą kartą ilsėjaus. Pirmą kartą įsijungiau, pavyzdžiui, ir nieko neveikiau. Žaidžiau PlayStation'u. Ką žaidė, Far Cry 3? Ne, NBA. A, NBA. Duka. Ja, Duka. NBA, Duka. Blekia. Tai va, labai puikiai savaitė, mano puikiai pailsėjau vyrai. Tikiuosi, kad pailsėjate taipogi. Kas dar Kėdainis buvo, na? Buvo Kėdainis, turėjau gigą ir, nu kiek aš jau, blėt, kiek tu stand-up'ų nemažai padarė su šitų turžinai ir labai kažkaip man daug techninių problemų, pastoviai, kaip tik gigas kažkokias bėdas dažniausiai būna, Utenoj, blėt, tenais garso nebuvo, žmonės evakuoti reikėjo, lempas dėgė, dar tenais, blėt, kur tada buvau, Alytui buvau be garso, pradėjau gigą, žinai, Utenoj dar ant reklamos optibėto lipau, blėt, atsidarinėjau savo sėtą. Nes parsidavė Mylis Jokubas optibėtui. Dėl to. Jis dabar užsi man opti, bet... Lena, kaip būtų kvaila dabar tai padaryti, kai jau, nu aš tikiuosi, liko keli mėnesiai, kaip nebeliks šito. Gali pakalbėti dar apie šitą prieš tavo istoriją. Jo, kruoči, dabar taip yra. Pasirodo, kad 25% visos televizijos reklamų yra lažybos. Taip ir atrodo. Delfi visi labai stipriai priklauso nuo lažybų. Ir jeigu ten tarkim pasako, pavyzdžiui, neparašysit šito straipsnio apie mus, ane? Tipo, apie, nu, arba kažko kito. Tada mes atimsim jūs ketvirtą
trečdalį biudžeto, kas yra žiauriai dideli pinigai ir jie bijo prarasti tai, tuos pinigus. Kas žino tai žmonės, didžiausi pinigai yra. Didžiausi pinigai Lietuvoje. Didžiausi pinigai. Kas žino žmonės dar valdo ir mediją, tipo iš esmės. Jo, viską valdo praktiškai. Mes jų kišenė esame, mes top sporto kišenė. Mes, bet tas ir nesame, mes galėtume būti, mes galėtume labai gerai gyventi, jo. Bet mes pasirėm, kad nu, nereikia. Mes pasirinkam valgyti dirvą. Jo. Su purvinom panagėm vaikščioti. Paremkit kontribį, maldauju. Paremkit kontribį, jo, nes panagės pasijodėja. Gali atsisėst ant kur ant ko nors. Kad, kad paremtų, paremtų kontribį. Yra platų, kad atsisėsiu. Man čia reikia apsaugai, bet gal kas neredlaininė, tai... Na, ble, Emilio, yra priežasčių. Paremkit kontribį, Emilio sėdas ant pal... Jo, jo, gerai. Jo, sėskis, likusi video, kontribį. Emilis iki galo kišas plaktuką. Jo. Gerai. Pauostysiu kontribį. Pauostysiu kontribį. Pauostysiu kontribį. Gerai. O aš... Aš paplosiu, kol tu osiusi. Aš norėsiu, kai aš laižysiu, bet nenori nachlaižyti. Ne, laižykit. Būtų per žiaurų biškį. Aš jau nebelabai pats apie gerbčiau, žinok, jeigu pasakyti. Jo, jo, man čia per daug nachlaižyti. Žinai, galim viską daryti, bet jau, kai jau laižymai prasideda, tai žinai, jau. Nu, bled, rybos yra. Saksai, taip, rybos jau yra, žinai, kažkur, kaip sakant. Tas yra. Gerai, apie ką aš norėjau sakyti. Tai va, tai jo, labai daug priklauso ir nori dabar Seimas panaikinti. Iš vis uždrausti reklamas, nes dabar būna, tipo, tas OptiBet, OptiBet. Jo, visur, visur labai daug. Jo, ir dėl būna, ir tiesiog pisa tą, žinai, anksčiau buvo išsiderė, kad galima tik tais vardą sakyti, kad negalite pasakyti, kad labai gerai leidi laiką, bet gali tik vardai pysti. Pasakyti pavadinimą. Taip, taip, taip. Tai dabar šitą nori uždrausti ir visi kanalai ne, rašo Seimui ir maldauja. Maldauju, sako, netimkit iš mūsų šitų reklamų, nes mums pizda bus. Ble. Ant tiek priklausom ir mūsų visą valdžią nachui. Maldauju, atimkit, man labai įdomu, kokiam reklamom feelings vietoj lažybų. Jo, jie mokės mažiau pinigų. Ble, jo, įdomu, iš tikrųjų. Kur... Žinkit, variacija, ble, yeah. reklamų. Žinot, kur yra, kur, tipo, reklamos pinigai, jie didina pardavimus. Ir didina tada lažybų pardavimus, kas yra žiauriai didelis. Žmonės labai daug išleidžia ant pardavimų, nu, tų ant lažybų. Ir dėl to lažybos turi daug pinigų. Bet jeigu tu nerodytų reklamų, tada nueitų kitur tie pinigai. Nueitų tenais, tarkim, va, energetinius gėrimus, į sūrį, mėsą ir panašiai. Ir tada jie galėtų, žinai, daugiau reklamuokit mėsą, nachui. Mėsą sveiką, va, gali mėsą reklamuoti. Jo, ir jokinga, kad jie į kanalai priklausomi nuo lažybo reklamų. Ta prasme, kad jie daro žmonės, karočia, susimaišiau, bet... Vaikina žmonės, nu, Delfi, El Rytas, Alfa, TV3.lt. Ne, TV3 ne, mes dirbam su to. Dirbam. LNK. Naikina žmonės, yra pumpuojamas ja. Smegenis mūsų tom keulės IQ lygio, blėt, kaimo žmonėm, kaip sakant, pumpuojama informacija, kad reikia lošti, kad pasidarysi milijonus, nachui, ties kiekvienų straipsnių, blėt, tai visi ir... šeimas prapisa, pinigus prapisa, tada ja. Pasikarėm pačią galą, ir savo ir motinus, ir tėvas pakarė. Ir po to valgo šūdą, nachui. Ir po to valgo šūdą tik tokia, kad gautų pinigų ir galėtų lošti. Ir žmonės, kurie iš vis net nėra gyvenime lošę, pradeda lošti būtent dėl tų reklamų. Jūs galvojate, kad ta reklama nieko nepadaro, padaro dachujetą reklamą įtokos. Žiauri, mes esame tiek lengvai manipuliuojami reklamos, kad pizda yra. Jo, ir visi balsai, kurie pasirašo ant šitų ponas, Mardžias, balso savininkas. Patarai, Ble, Ramaškė irgi, na, gėda, kurva. Padaryk, sakysiu savo. Nemoku aš Ramanauską padaryti. O kokį jis daro? Jisai daro drebantį, kažkokį įvairių ten daro. Bet žodžiu, visi žmonės, dabar mačiau paskutinę sekundę Džiovanis įsimėti. Nebuvo Džiovanio, nachui. Pizda. Tik pradėjo eiti iš tiek, kad draudžiam, prieš kokias porą savaičių, blet, ir Džiovanis, nachui, prisidėjo. Irgi, OptiBet, ten dar kažkas, blet. Kur turėkit gėdus, blet, namus pasistatė, turit tų pinigų, blet. Kiek jums dar reikia, blet, tą sielą parduot, nachui. Viską jis turi. Visi tie žmonės turi viską. Daug gėlų mažiau. Jis pasakyti, ne jūsų personažai, kad jūsų personažai yra jūs ir jie žmonės vis pasitikiu jumis, nes jūs esat labai žmonės, kurie kalba apie tos dalykus, kurie yra žmonėms svarbus ir jis turi gerą autoritetingą balsą. Ir čia yra ne tik žmonės, bet ir kruočia. Mylė, sakyk, pamžiūrėjau. Niek, sakau, kaip tik važėjau, buvo Polo Kinė, žiūrėjau Dune antrą dalį ir šalia manęs Džiovanis sėdėjo. Blėt, būčiau žinojęs dabar, ką pasakyti, kad reklamuoja, tai būčiau bankį suleidęs galvo. Būtų tuo įkėdėjai susilankstas kurva. Šiaip jokinga. Lažybos reklamuoju. Pats, nachu, galvo. Jis laikai nebenorėtų lažybų reklamuoti. Film nebeitų žiūrėti. Viskas. Ne, nachu. PTSD gal. Lekai, viskas. Ne, sorry, Džiovanė, blėt, nelieškas. Ne, šiaip įminę labai padarytum gerą dalyką valstybėje, jeigu visus, ane, visi, kas reklamuoja lažybas. Bankį visiems. Suleisiu bankį. Važinėtum pavilnį ir suleidinėtum bankį. O tu galėtum suderinti, kad aš teisiškai būčiau apsaugotas. Ne, neįmanoma. Neįmanoma? Tai mane užsadins. Už
už jų stovi lažybų pinigai. Tai mane sodintų, reiškia. Ja. A, bre, gal už vieną bankę nesodina? Nu, kiek bankį sodina? Rokelę, žinai? Nes už vieną tai netikiu, kad sodina. Kiek rokelę? Nežymu. Bet nes... O jeigu šešis bahu... Nu, jeigu Ramanauskai, naini pistų galvą, jeigu važinėtų po Vilnių ir pistų galvą. Jo, po vieną. Po vieną smūgį. Bet jis tu matė galvą. Ir viskas. Mm-hmm. Nu, Ramaškė, Ramaškė nušautų tave. Kas čia per įstatymai? Lietuvoje gali sudaužyti? Gali Džiovanius, nu, kiek nežin. Gali ateit pas Ramaškį į chatą, prašauti lūpą vieną, ir tau nieko nebus. Ne, jisai nušaus tave. 100%. Ja, Ramaškė turi ginklą. Bet... Ja, jis tik pamatys per akutę durų, kad ten tu jis jau ginklą pasiruoči. Ir aš ne... O jisai jau bus girdės, kad naini makaulę sutrūpinta yra. Jisai žino, dėl ko tu atvažiuoji. Jau šnekės miestas. Jau ją jis... mieste visi. Jo. Jis iškis žandikulį, lauks, kad tu trenktum ir ginklas čia. Ir tu tiem trenksi, teks, aaa, skauda. Ja. Aš paskambinčiau, duris jaučiu girdėčiau už durų. Žinta tokį, kai atlenki šitą knatą revolverį. Aš nežinau, čia mano nuomonė dar yra, pasakysiu, Olegas šiaip labai stipriai dirba, ties visai šitais dalykais, labai daug darbo įdeda, organizuojant pataisą Seime, nu jisai labai prisideda ir šiaip balsas labai stiprus yra tais dalykais. Ir aš manau, kad biški negyksta tokia kompanija mini prieš jį ir bando jį, žinai, nuleisti jo autoritetą. Olegas, ant žemės. Jo, nes yra tas autoritetas už žinkintas ir jisai dabar jo naudojasi, kad padarytų gerų darbų biški Lietuvai. Ir dabar ar yra tokia biški antikampanija prieš jį pradėt. O iš kur dar pasijaučia? Nes iš visos celofaninės pusės... Sorry, petrauksiu greit. Visada buvo. Sorry, petrauksiu. Iš kad, lakyk minti šitą. Aš nepysiu galvą Ramanauskai, nepysiu Džiovanių, bet Hebra nepykti. Nepadokit. Jo, ir mes tai mylim tą Ramanauskai, tikrai mes jo. Jo, norim bifo daugiau, atsiprašau. Čia, o, blėt, Bairis, tikiuosi, Bairis da supranti. Ne, ne, ne. Dabai važiuojam, girdim. Dėl lažybų nemėgstam. Šiaip viskas kita mėgstam, bet dėl lažybų nemėgstam. Jo, jo, jo. Tai va. Vinioj patkė, toliau nachu. Vinioj nachu, patkė, davai, raulinį kūrų. Varai, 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 varai. Tai gerai, sakai, prieš Olegą kažkoks vyksta sąmokslas. Jo, kompanija. Kompanija, celofano ta visa pusė visada buvo, Juraitis, ten visi tie kiti, jo. Čia, o kas dar dabar įsimeta? Čia yra labiau, kad, tarkim, kai kurie, tarkim, portalai parašo straipsnių apie jį, kur pasako dalykų. Kad jisai kažkokiai vienoje kitoje dalyke yra, tarkim, blogai sutėptas. Nu, tipo, tenai jisiem. Įmeto nuotrauką, kuris pimpalą rodo, pastovi. Tikrai, aš nekart matęs. Na, panaudoja. Iškrypelių vadina ten. Jo, panaudoja tokį dalyką, ten, tarkim, kažkokia byla būna, nušvečia tą bylą, ar paskambiniškais klausimais tokiais durnais, ir bando taip nu, padaryti, kad... Nes visi tie portalai, jie nekenčiojo, jis ten iš Delfi iš vis yra išprikolinę, jis ten yra išpizdavojęs baisį ne vieną kartą, ir jie visi važiuoja ties šituo dalyku. Nu, aš tai, čia mano nuomonė, aš galimai taip yra, galimai apsirkščiai taip yra, aš mano nuomonė visiškai, aš netikiu, kad taip egzistuoja. Tai Lietuvos tauta nori sunaikinti Olegą. Ne, Lietuvos verslas. Lietuvos verslas. Jo. Olegas prieš verslą dabar kariauja, visą Lietuvos verslą prašė. Šiaip jo, jeigu Olego nebūtų, daug kam būtų labai patogiau. Ir Olegas tarpina. Yra grinai tas, kuris labiausiai kalautina bet kokias sąmonės, kurios yra morališkai neteisingos Lietuvoje. Jis neturi reklamų, tas jums jau padeda, kad jis neturi reklamų. Jis save užbildino, padarė iš savęs, kur gali. Taip geriausia, kad galėtum reklamų neturi. Jisai gali, jisai kalba tie, nu, tipo, visiškai nemanipuliavimas yra. Ir laisvas tave tą patį turi. Jie neturi ten kažkokių tai reklamų, nu, okei, okay, ten ne visai, bet 95% yra absoliučiai švaru, žinai. Ir jie labai turi tą, nu, tipo, teisingas vertybės turi. Iš tos pusės. Ir jie, nu, tikrai, pavyzdžiui, toks dalykas kaip lažybų reklama, nu, čia labai prasas dalykas, žiauriai prasas. Alkoholio reklama nėra toks prasas kaip lažybų reklama. Jo. Būkit tais alkoholikais, gerkit, paibat, chatas deginkit, bet bent jau neloškit, kebra, bent jau neloškit. Jo, ar kokias neįdomias reklamos, kaip išpiso. Dar plus, aš nekinčiu visų tų lažybų reklamų, jie matos brainstormina, kaip labiau užpistančią reklamą padaryti. Būna įsijungi ir ten su žiauriausiu garsu, tokiu skrečinančiu pisa, užgarsina reklamą 3 kartus. Pisa vos nesig... Ir per YouTube to metu. Jo, per visur. Nusipirk priemam, vakar priemam, nusipirkau geriausias manas sprendimas. Jo, aš turiu pusę metų pizdakis gerai. Pizdana. Nebegirdžiu jokių blėt. Ar... Ir appsas labai geras. Nebegirdžiu jokių... Bet aš kartu, ir noriu matyti reklamas. Bet kartais ir gerai, nes aš nebemačiau ir tada pamačiau, kad jau achujenai geros reklamas yra. Aš gau, kad... Padarytas tai neblogai. Jau gerai padarytas. Aš kai jau nusipirkau, dar nebūdavo jau reklamas. Bet balsai labai anojingi. Jo, žiauri. Tas kalbos dar... manieras. Eis ketvirtadalis, sorry, pasakysiu dar paskui, ketvirtadalis milijardo yra ne apyvarta. Lažybų bendrovių per metus 4 milijardo 250 milijonų. Jei, blėt, jeigu aš tai susesu, apyvarta, tai reiškia apsisuka tiek pinigų, žinai. Tai čia kosminiai pinigai, čia yra viena didžiausių
industrijų Lietuvoje ir šitas dalykas yra labai stipriai pumpuojamas su reklamos agentūrų, kad iš to vienas tos frazės, kaip lažybos ir panašiai, gautųsi toks didelis... O kodėl tu nieks negauda, pavyzdžiui, kodėl negauda tų, kur prasilging pimpalą už kilometrą, arba ten, kur karštos merginos, nes ten skemas akivaizdžiai, ten aš bandęs spausti, ten tikrai skemas. Kas ten būna, Emiliam, jokių? Ten jis tave siunčia tokį saitą, kur žiauri brangios mėnesinės narystės būna dažniausiai, ir ten yra sukurti botiniai profiliai, ten yra fake, prikurta masiškai... Pažinčių svetainės. Bet feikinė, jinai visiškai yra... Neegzistuoja, nu jinai egzistuoja, bet ten nėra gyvo žmogaus toj svetainė, ten yra botai. Bet žinai, kas yra? Tu, pavyzdžiui, nusipirksi tą premiją... Jau, už 5 eurų pasiėmi priėmimą, nes čia dabar tau už kilometrą, jie ką teigia, kad dabar, jeigu aš sumoku 5 eurų, man kilometro spinduliu yra 100 milfių, kurias aš galėsiu rūrinti. Gerai, žiūrėk, tu padročinė, ne, pagalvoji apie tas milfės ir tu baigės. O, nebereikia, žinai. Tu gauni šią pramogą už 5 eurų per mėnesį. Jeigu tu loši, tu taip užsikabini, kad tavo visas gyvenimas yra vien lažybos, tu nebegali nieko mąstyti ir tu pradedi ieškoti daiktų namuose, kokį čia galim parduoti, kad galėtų eiti toliau loži. Ne, aš nesakau, kad tas lažybos... Jo, aš ir rimtai, sorry, blėt, aš ir rimtai. Bet man keista, kad tu negaudavo šitų irgi, nes šis kemas akivaizdu. Bet čia žinai, kokia rinka čia yra... Kelių tūkstančių eurų rinką per metus, žinai. Okay. Nu jo. Jo, ir kam rūpi, kas ten pimpalą nepasididins, žinai. Čia tu neparduosi viso ten universiteto kažkokių santaupų savo vaiko, tu statysi namų. Au, kaip pizda ir ant lažybų, tu žiūri savo indaplą ir galvoji, o nakui man tą indaplą, ginkščiau žmonės su rankom plaudau, o šeponas, einu tą indaplą. Ir tu net nepajauti, kaip sugrąžtų, išėminėjai savo indaplą. Eini top sportą. Į lombardą. Eini lombardą. Top sportas. Šalia top sportas. Pastebėt, kad prie kiekvieno lombardo top sportas. Panevėžyje irgi prie pat lombardo top sportas yra. Turgui yra turgus, paini 100 metrų nuo lombardo ir top sportas. Taip, kad eitum loš. Ir dar kazinkė šalimais. Nu ja, čia... Man šiaip keista, kad tiek ilgai iš tikrųjų reikėjo dalauk šito ir man atrodo, kad jie patys biški save susinaikino, nes, pavyzdžiui, ypač dabar, kai buvo čia kašis, čempas ir kas, tiek daug spamino, kad neįmanoma buvo nebepastebėti, jie patys per savo godumą, per tą spamą, tiek dapiso visus, kad visi pagaliau tokie, okay, reikia kažką daryti, nes būdavo visada ir aš toks galvojau, nu, ble, čia ir jau gal reiktų kažką, bet pokai, bet jie taip spamino, taip užsmaugė visą tą reklamų rinką ir taip užpiso žmonės, kad jie patys kalti yra gal gale. Jo, yra kai kurie, negi žymiem žmonėm atsitiko tas nelaimės, kur tipo, jie prapiso, na, jis pusę milijoną eurų įsiskolino, tipo, rašydavo žmonėm ir apgaudinėdavo ir padimdavo pinigus vien tam, kad dar galvodavo, kad atsilošė tam po kelius tūkstančius. Ir ten žmonės, kur mes, nu, biški žinom, žinai, jos. Ir kai jie pradėjo kalbėti, tas irgi prasidėjo, žinai, nes čia aplinkui, kai tavo draugai turi šitų problemų, tu kažkaip supranti, žinai. Ir dar labai daug kas pastebėjau, mindsetas pas labai daug ką iš tokių yra, kur, nu, tai tas reklamuoja, aš irgi galiu reiškis. Ir čia viskas prasidėjo nuo vieno žmogaus, ir tada užsikūrė ir dabar visi vos ne. Tai va, žiūrėjau irgi tą kakalo, makalo podcastą su Omantu, irgi ten jos klausė, žinai, dėl tų reklamų. Sako, taigi Rolas reklamuoja, nu tai aš irgi. Nu tai ką čia, tai jeigu Rolas nereklamuoja, aš irgi nereklamuočiau, bet tai Rolas reklamuoja, nu tai čia gerbiamiausias žmogus, žinai, to industrijai, nu tai... Jo, man Ramanauskas tas pats yra. Man Rolka, aš taip supratau, Rolka biškiai... Jisai visada buvo, nu va, Džiovanis irgi atsiro, nu, jie radistai, sakykim taip. Nu, ir jų dalykas čia yra. Taip, aš jų dalykas, jie visada tokie buvo. Nereikia žiūrėti, sakau, nereikia, tu kas čia, blėt, per man tas irgi, žinai, čia tas reklamuoja ir tas reklamuoja. Tai vis tiek tu, vis tiek... Jo, čia blogas... Visi blogas žmogus, tiek, kiek kur reklamuoja, leidžia tavęs nusakomybės. Man Ramanauskas, pavyzdžiui, yra vertybiškai labai aukštas žmogus. Aš jį labai lygiuoja stipriai... Kūrybiškai. Vienas mėgstamiausių žmonių, man. Aš irgi noriu pasakyti, vienas mėgstamiausių žmonių. Jo, mūsų autoritetas gan didelis ir aš kaip pamatau, žinai, kad jisai ir šiaip pagalvoju, nu blėt. Taip, aš jį galiu reklamuoti, žinai, tas yra toksai dalykas. Nu, dabar Olegas yra, kur tu nenori prieš Olegą dukas pasirodyti. O kas jeigu Olegas pradėtų reklamuoti? Oi, ta prasme, aš čia pišiu ant galvos, 7-bet. Aš pišiu tatuškį. Jo, aš irgi, aš čia va. Aš pišiu tatuškį. Iš karto, na, vis... Jo, Olegas, jo, jisai prilaiko šitą, nes visi bijo pas jį ant jo sienos susidurti. Jisai, jo, oi, kai mes rinkome šią reklamą, kiek mes turėjom vien permastyti, nes mes galvojom, blėt, kad tik neatsidur pas jį ant sienos, na, turim viską apgot. Kas gal galiai yra gerai, tipo... Jo, viskas ir... dalykas. Ir jo, ir va, gerai, pradžiui buvo pats pirmas papinigis, nahui. Okei, čia čiuvas iš zero, jis ten banditukas. Jeigu zero buvai, tai aš tau atleisiu. Ai, ne. Dar makes sense, bet paskui, blėt, džiugas Eursaitis, čiuvas, kuris įgarsino Mardžią, Homer, ir mes užaugom, vaikai augant Simpsonu, jų balsas. Pasirodo visiškas psichopatas. Ir jų balsas vaikystės, nahui, dabar jiems sako, eik pralošk pinigus, nahui, nu tai čia jau apšėpizda.
Jau viskas, jau viskas. Ei, vaikį, ar po Simpsonų norėtum pralošti savo šeimos santaupas? Tikrai norėtum. Mes tavęs lauksime. Top sport. Kiaulevoras, kiaulevoras. Aš tritingas kaip kiaulevoras. Barcelona prieš Bayerną. Laimės 2-1, kopas 3-7. Tau dabar šitą iškirs dalį ir top sportas. Labą dieną, žiūrėkite, pinigui. Galėtum jūs pasiūrti 10 tūkstančių eurų už šitą. Jo, jo. Tai va. Bet jo, slikštų. Viskas. Peržengtos visas ribas ir jie, sakau, per savo godumą. Šiaip šitie du metai tokie paskutiniai yra, jau čia pirmi metai, kai taip sunku su tais remėjais, aš nežinau, anksčiau tai būda, bet alaus dar, žinai, yra alus, kuris yra eksportuojama, nu nemažai prekių yra eksportuojama į Rusiją. Ir tau tos atkrenta mum, labai, nu, visiems. Žinai, aš su alum pasakysiu vieną dalyką, žinai, kaip yra toks protingas labai žmogus pasakęs, alaus danguje nėra, todėl mes geriam čia. Tokį tipą, tokį gaidosą jisai. Kokį gaidosą? Sorry, blėt, signalius. Ne, norėjau užmesti šitą. Ne, ne, kingas, jokai. Tai va, blėt, čia parengtinam žiauriai, ne? Blė, jo. Blė, kaip jis obrento. Atba mūsų nemėgs verslas? Mes dabar irgi nekariaujam prieš verslą čia. Tik visi šitie žmonės, kuriuos mes po jų vardus pasakėm, jie gal bus mažiau. Man neuždarys kažkokių projektų. Aš galėsiu Zero 5 filmuoti dar, ar nebejau? Nu, plėt, atsiprašyk Vėlyvę. Ką pasakė apie Vėlyvę? A, ką aš sakė apie Vėlyvę? Plėt, mes prieš filmavimą atsakė apie Vėlyvę. Va, va. Sveiki, atvardą pasikeistų. Storo šūdas, kad va. kad mano vardą ne... Tai nesakiau taip. Tikrai nesakiau. Ik tu, nu, plėt, būktas Emilis, nu jo, papagi, netrukda man. Jebat, nu tik antrą vardą tikiuosi nesdarysi, blė, nes jau biškį kopipastę būtų. Na kur va, jo. Emilius Rokas Vėlyvis, nu jo, blėt. Čia jau toks sakyčiau, blėt, plakas dar. Jo, bet kiek pizda bus, va, visiems šitiem papinigiem dar yra kiti žmonės, kai jeigu uždraus ir jie nebegalės to daryti. Laivus darys. Laivus darys, visi tik tokio. Tai kas yra. Ne, nu, tipo, šitie dalykai, aš kaip sakau, šitie pinigai, jie vis tiek yra rinkui. Nu, tipo, tas 40 milijardą, jie vis tiek apsisuks kitam dalykė. Tu perki, tu bet koks turi. Kitas nešvarus dalykas. Nebus, kad papinigai dabar pasims grudėtą varškė, žinai. Ba, gali būti, nesupranti pinigai. Ei, ar mėgstat varškė? Tu per mėnesį, tarkim, turi 1000 eurų, ne? Ir tenais atsidini nuomai, tenais elektrai, panašiai, sumoki maistui, ir tu lieka kokie 300-400 eurų. Ir kur tu juos išleidi? Tu gali išleisti juos, tarkim, akvapą. Parką nuvažiuoti, nusipirkti mėsos, nusipirkti varškės. Ir tie dalykai gaus pinigus. Arba tuos 400 gali išleisti ant lažybų. Dėl to, vat, tos prekės reikia atpirkti jas ir jie eis į tas prekės. Yeah. Nu, tipo, ir tada gaus tas prekės. Čia tiesiog yra, kur tu kaštus nuleidi, ant kokių tų dalykų, žinai, nuleidi, tu tos ir gauni. Tas jo, bet patys šitie veidai, kurie... O tai papininkis negali varškės gaut, nori pasakyti. Nu, gerai, negaus varškės. Po lažybų, varškė, varškės. Aš varškė imčiau. Kubušo veidas bus papininkis. Šiaip galėtų, kodėl ne? Kubu, sveikas. Skupus. Morku, ogu, ogu, vaisiu. Tu nuodus, kokius nuodus reklamuoja. Nes tu tada asocijuoja automatiškai, kad jisai čia geria. Jo, jam nuo kubus. Ne, bet žinai, kas yra. Jeigu kubus gauni tokį balsą, jeigu geriu kubus, nėra to tokio. Jis negers, na. Kada aš tą turiu menį, kad taip šnekėsi. Ne, pirkčiu aš kubus, baigtų juokus. Cigarečių irgi negali reklamuoti. Jo, pagalvok, cigaretis reklamuotų. Marlboro Gold. Sveikiausia formulė. O tai, pala, jie susipisa savo imidžą, ne? Jie susipisa imidžą yra konkrečiai. Ar tu matei kokie kitoje reklamai papinigi apart nulažybų? Kendi Popo įsidok reklamuotų papinigi. Jo. Na, čirpinukis toksai. Nu, bet jiem netiktų prie balso. Bet, tipo, ar Ramanauskas galėtų dabar Kendi Popo reklamuoti? Galėtų. Gada jis dar gali. Jis dar, jis nėra ant tie, jisai trumpa, nu kaip, netoks veidas jo. Papinigio yra video žaidimai, ruletės, na, kur tu spaudi ir jo ir papinigis at, maladiets, uka, propisai, oš dar. Ir tiesiog tokie žaidimukai su jo veidu sukurti. Galim Marčią pakalbėti su papinigio apie lašimus. Ei, senas papinigi. Ką širtva, turi pinigų, blėt. Taip, turiu, Homeris neseniai gavo algą, nes dirba Tomį elektrinį. Tai šau krulėtė, blėt, ko lauki nahui. Ačiū tau, papinigi, ar aš praturtėsiu? Ne, tu bupsi į baną, bomžė. Ei, kur ar akinkai da aplovę nahui, nes parduokį lombardą šliuką tu. Gerai, paimsiu Lizos klarnetą ir užstatysiu lombardą. Tada nuskusiu Bartui galvą ir parduosiu jo plaukus, o
vergiją, galų galę parduosiu vergiją ir už tuos pinigus aš varysiu jopti bet ruletės lošimai žaidimai. Maladėts. Mes nesveiki. Ir čia reiks bipintas firmas, Arensai. Ne, pohu. Mes juos dabar reklamuojam, blė. Tu dabar galvoji kad... žmonės, mūsų ne, fanai, neįžaistą. Nėra reklama, nėra reklama, kaip ne. Sakai, kaip siaubinga ir pažalvoji. Ja. Jeigu aš dabar Vyčį krabų lasdelių pakelį numyšiau prieš visus, manai čia reklama būtų, nes aš parodžiau Vyčį pakelį. Dabar tie, kas myžalus mėgsta. Man Vyčį. Įdomu, ar, galite, ar galima tiešaitis toksai, ei, čia kažkoks produkto, yra kažkoks įstatymas. Vyčiai yra, ar keli yra, ne, galim šiek ten Vyčiai. O gali pasakyti, kad Vyčiai Putino mylėtojai? Viešai prieš visą Lietuvą ir nieko nebus? Taigi lygdė dukus, seniau. Aš legaliai galiu sakyti taip. Ei, nupirk Vyčiai šiki, mes apšyksim. Apšyksim ir aš pasakysiu, kad Putino mylėtų. Aš nupiešiu rusų vėliavą iš šūdų ant pakelio. Aš galim, iš vėmalų. Kas iš jūsų raudonai šika? Kas mėlynai? Blet, aš dabar geltonai. Tu geltonai. Buvo rusų vėliavas, kokios spalvos yra? Balta? Balta, mėlyna, raudona. Blet, reikia... Gali baltai pašykti. Man reiks... Aš... Šuns reiks šūdų. Man reiks tam tikrą maistą, kad man... Blet, kiek iki šūdų ištėmėm, kiek yra? Tai mes neištėmėm. Aš čiu raudoną įmu. Mes čiu, mes pradėjom nuo šūdų. Bet jau praėjo valanda praktiškai, tai viskas nebepiksiu, kad kalbam apie šūdus. Gerai, kas toliau, na, va, nedabiju Kėdainės buvau, vėl su technika. Tai va, dar pasakom paskutinį žodį, tai neloškit, nachui, neloškit. Jeigu pradėt lošt, jeigu turite kažkokių blogų dopamino dalykų, aš, pavyzdžiui, turiu, bet neužsikabinu kažkodėl nuo lošimo, man pasisekė dėl to. Nes tu pakankamai neloši, žinok, tu užsikabinu, oi, tu. Aš lošiu normaliai, aš bet į kazinkę nueinu, bet aš ten 20 ras išleidžiu, žinai, tai man kažkaip niekad nėra neužkabina. Man labai prasta investicija atrodo dėl to. Sorry. Jo, tu per daug versliai žiūri. Jo, man labai, jo, labai prastai. Tai va, neloškit, hebra, ne? Jo, nedarykit taip jau. Kebra, jau geriau Lineage žaiskit, kokį Far Cry 3, va, pas Antaną, eikit pasiskolinkit, duos jau žaiskit. Geriau neikit. Kokį Far Cry? Far Cry 6, na. Far Cry 3, ble. Rimtai šeštas yra. Tu durnas, Far Cry 6. Nekau, kad šeštas yra. Tu galvoji, aš nesveikas, na, Far Cry 6. Kiek tu dalių, nu, karoči, absurdu. Tas pats tiesiog, kad kainuoja brangiau. Nieks nesveikit, čia, nu, negali žaidimas geras būt su tiek dalių. Čia kaip Fast and Furious 20, kur turėjom su Patarakų ir Vanilą. Dizelis, blėt, ant tiek greit važiavo su mašina, kad praskyrė, tipo šviesos greitį pasikė ir pradėjo universai lietis, nachui, tiesiog. Ten fantazija, blėt. Sekančiai dalyje jaučiu su tais lightsaberiais kaposis. Šiai dabar šeštas išėjo, ne? Bet jau paskelbė, kad devintas bus. Jau septintas, aštuntas ir devintas paskelbė. Ir devintas, aišku. Ten irgi tas, ten irgi Putino mylėtojai, gali garantuoti. Patikės, vienas dizelis Putino mylėtojai. Ką čia nori? Protin pažiūrėkis plikas, blėt, kaip Putinas. Gerai, važiuojam toliau. Buvo Kėdainis, nachui, su technika problemos, kaip visą laik, blėt, man kiekvienam gygė viskas šas atsitinka. Tai va, nebuvo garso Utenoj lipo ant optibėti reklamos, tada Alitui lipau į tylą be garso visiškai. Dabar atvariu Kėdainius ir Laskovas dar prieš lipant, sako, blėt, sako, būtų prikolosi, kažkas jokingo atsitiktų, sako, senai, be buvo kažko įdomaus atsitikė prieš gygą. Tik tai pasakė. Aš iškart ir pasakys taip, aš, jo, gal čia mano klaida, aš neturiu garsisto, noriu stupyti babkių. Tai ką aš darau dabar visada? Aš parašau postą, kad iešku dviejų savanorių bilietų skenavimui. Tada ateina įsigandusios mergaitės dvi. Tai gerai, įdedu story ir ateina tenkia metų moteriškė. Įsigandusios. Ir, žinai, nu, tipo, jos galvoja, kad jos kaip ir prašiau skenos bilietus. Ir tada aš ateinu išsprogusi makėm visiškai panikai, kas kart taip visą laiką. Nors aš jau žinau, kad tai bus, bet aš vis tiek šoku į paniką ir ateinu, sku, žodžiu, žiūrėkit, čia pizda su garsu, yra pizda su technika. Man reikia, kad kažkuri iš jūsų sėstų ten prie pulto ir pirmas 20 minučių junginėtų muzikas man, Laskovui ir Tomašui. Ir jeigu blogai ir svarbu gerai jungt, svarbu laiku viską sujungt, aš numėsiu jums instrukcijas, atsiunčiu tokį lapą instrukcijų. Kiekvieną minutę surašyta, kiekvieną... Eik tu nakčiu daugiau negu mano namų darbai. Aš prieš 40 metus išmokau skaityti normaliai. Bet jam pakia metų. Ne, ten jaunės, viskas gerai, gali sakyti, čia nėra nelegal, viskas gerai. Ir tai žodžiu, pasadinu prie to pultą, žinai, tenai sėdi, nu, aš kaip ir parodžiu, ką daryt. Ten matyt, gal nusisuko kažkas tasai, žodžiu, gavas taip, kad aš užlipu, paleidžia muziką, aš einu ant sienos, tik nutildo muziką, aš paimu mikrofoną ir aš toksai...
žiūrė ir garso, nakui, iškart pradėjau panikuoti, rėkot, nakui, sakau, ką tu, blėt, tai sakau, tvarkyk, tvarkyk, sakau, suk. Jakinga žmonėm. Jo, juokiasi, vis aš sakau, o sorry, hebra, atsiprašau, blėt, pizda, taip, nakui, bahurus vėl pasidūgins, daug bahurba, pizda vėl pasidūgins, sakau, žodžiu, hebra, jeigu ką galit kaltinti, ja, galit pakaltinti šitą kaltinti, tada sakau, ne, jakauju, sakau. Bet ir atlaininis viduje, jos esi ir noriu. Ne, aš labai dėkingas, kad padėjai, viskas gerai, čia ne tavo problema, ten tiesiog matyti kažkas nusisuko, netyčia kažkoksai sraigtas, žinai. Ir tai žodžiu, nebuvo garso, ir aš nežinau, kaip sutvarkyti, nei jinai nežino. Jau dabar eina laikas, jau pasirodėms, prasidės, aš dar net Laskovą nepakvečiau. Sakau, sorry, hebra, aš ten jiem rėkui, sakau, aš galiu jums pašokti, sakau, kad būtų jokingiau, kol tvarkam. Ir aš tiesiog, o ta toj, šok. Aš tik esi jokinga, kad tu visą laiką tualeto pavadinimą sakai, toj. Ja, man šiaip remia, toj. Ir šoku, ir neina ten sutvarkyti nieko, aš kviečiu savininką, ar tą bičiuką ten, kur dirba barė, sako, ateik, padėk, savininkas, ateikit, padėkit. Jis ten alui mušinėja, nakui, neteina, sako, va, turi mušt alų, ateik, padėk. Pysti, jisai atbėga, karočiai, jisai ten kažką tvarko. Galiausia, atsuka tą garsą, nakui, pristatau Laskovą, karočiai. Pristatau Laskovą, ateina Laskovas, jau garsas yra, ir tada iš oro tik Laskovai pradėjo sėta, ateina, karočiai, kažkoks sens. Pasirodo, ten gal garsistas buvo, aš nežinau, kad toks egzistuoja. Jis tiesiog ateina, o taip, tiesiog ateina per Laskovą sietą ir jis tok, ten kaip yra padarytas etapas. Tu stovi stand-upinį, va čia va, tokio atstumų kaip nu manęs nupatkės, sėdi ta pana ir junginėja garsą, tau už nugaras. Ir dabar dar ateina senis kažkoksai ir irgi atsistoja čia. Tai Laskovas taip sako bairius ir jam už nugaras senis stovi su ta pana ir tas senis toks, nu kas čia, blėt, su to pultu, ten kažką jai aiškina, nu tai čia žinai, va tas va yra matyti. Ir Laskovas toksai sako bairiui, nustoja ir toks, o kas jūs esat, sako, ką jūs čia darot? Žinau, tu čia palauk, čia žiūriu. Ir Laskovas toks ten tada parinti pradėjo, žinai, blėt, jis sako, sėta jam du žmonės už nugaras, dabar stovi ir tas senis kažką aiškina. Tai jo, ir tada aš ten pradėjau rėkti iš kitos pusės salės, sakau, Laskovo, varyki nachui, blėt. Jo, žinai, okay, bet ten chaosas visiškas, tai sakau, ir pastoviai dabar, va, kiek, aš nežinau, kas antras gigas man toksai būna. Tai kokia yra, ką reikia daryti, kad taip nebūtų pasakyti? Sumokėti pinigus, imt garsistą visada? Nu, daug kas jo ima garsistą visada. Patikėti vaikam garso įrangą, nu, turbūt ant tavęs čia biški labiau yra. Supranti, kad, pavyzdžiui, tai ne jos kaltė. Ne jos kaltė, jo. Ne jos kaltė. Tu žinai, kad jinai nemoka daugybos lentelės, pavyzdžiui. Jinai nemoka daugiaus lentelės, o dabar duodė labai sudėtingą techniką, kurią reikia mokinti su jo. Ten tiek sriktukų, mygtukų yra. Jo. Nu, tu viską galvoji, kad pasuks ir sproks tiesiog dalykai. Aš dar biškį iš tikro gan baisiai pristatau visą situaciją. Kad, nu, čia mirtė, čia, aš padarau taip, kad čia gyvybės arba mirties klausimas. Ir žinai, jei 13 metų atvažiuoja Mirius Jokubas į jos miestą, pribėga ir sako, nu na, to pizda Ir tu sėdi prieš visą miestą, prieš savo tėvų draugus, prieš savo draugus, vyresnius klasiokus ir panašiai. Ir tada turi su aparatūra išmokti elgtis, kol jie visą žiūri miestas ir kaltina. Nakui, jo, nes kad žmonės jo ir žiūri tiesiog. Rugilė su piso giga, girdėjai. Emilis Jokubas buvo atvaręs su piso giga. Visi kėdainį išneka. Kad Rugilė su piso giga. Ai, nu nesupisai, tu žiūrėjai. Jonai, dabar su Falk Security palydai mokykla. Jo. Ai, tu ne, čia ne jos problema, ten kažkas nusisuka, gal netyčia, gal aš salkūnį užkildžiau, čia neapsikrauk žodžiu, nesikark, viskas gerai. Arba žinai, kad ten reikėjo padauginti 6 ar 6, žinai, tokią nuną, kodėl moku aš dar šitos nesimokinti, mokinsime kitą savaitę. Nesiparink, blemba. Bet jie garsistas pydusas, kiek? Jo, reikia dar gali būti žvairuotoje. Jo, reikia nepagalėti. Kiek mašinų į vietų, tu imi du apšildytojų? Aš savo dvi vietas pasiemu sėdžiu. Reikia geriausiai patryk, apmokinka. Pala. Tu duoti savo dvi vietas pasiemi? Jo, vieną aš sėdžiu, o ant kitos aš savo daiktus pasididu. Okay. O tai gal, bet į bagažinį yra tam. Nesau, patinka labiau ant sėdynės. Nesau, tu visą galą turi savo? Ar kai? Aš sėdžiu priekį ir dar pusę galų. Priekį ir dar ir čia nėra žmogaus. Jo. Ir vairuotojo nėra. Jo, to reikia. Arens išmokink. Aš kada nesivitai dariau, viskas gerai buvo. Jo. Tu išmokink Arensą, kad galėtum naudotis visom technikom. Tu galėsi mažai svaryti Arensą 2-2. O tu gaudai Arensą, jo, jau tiek prie pultų buvęs. Nes man ir Kėdainis ir Mažeikius. Kada? Aš tu man sakai, kad tavo priekį pasakyčiau. Nu, tai pasakysi man į priekį. Čia... Ne, dabar ne per podcastą. Nu. Ai, okei. Bet galėsi 2-2. Tai pasakysi man vėliau. Bet patiesa, nes aš turėsiu pasikalbėti dėl 22-21 su jo. Eik tu, na, rimtai, tu jį filmuoji? Ja. Eik tu, na, blėt, tai reiks operatorius. Gerai, kelintas sakyti. 2-2. Pagalvoju.
Pagalvojau. Skuro. Nu, priklaus, kiek pinigų pasiūlysi. Du, daug duos pinigų. Patiek tu manim, na, aš Laskovai, blėt, eik tu, aš kiek pinigų moku iš tikrą. Jo, ja, todėl jų neturi. Nu, tipo... Ja, ja, ja. Ne, nu, jisai, nu, kaip tik jisai turi duos apšildytojom ir garsysom ir panašiai. Aš... Tai, nu jo, gerai, maladėts, bet jis turi savo problemų irgi, žinai, tai tu negali girtis, kiek tu daug visiems duodi, nes, tipo, reiktų ir apie save pagalvoti jau tau biškį. Ne, jis labai daug grilų į Londoną atiduodo. Aš daug grilų į Londoną. Nu, tai va, dėl ko viduriuoji dabar? Į dabar įsi masažą, dabar įsi sportinį masažą visirašiu. Kas yra sportinis masažas? Čia yra skausmingiausia masažo forma, nes normalus masažas yra, kur tau tiesiog maloniai minko, žinai, sportinis masažas, tau tai landėtė paima nykštį, in pasiema nykštį tai landėtė, ir tau, beda iš visų jėgų tarp tavo menčių gilinį raugumį iš nykščio ir ieško tų mazgų visų vidui su nykščio ir taip tave bado baisiai skausminga procedūra, laužo visas rankas, 2 valandas trunka. O čia nėra, kad čia pseudo masažai, šitie tie krieprakraptika, kaip ten vadinas, nežinau, kur būna video, kur gražiom panom gražus bičiai traško kaulus. Man kažką panašaus dar irgi jo. Kiš nykščius tarp gilinį kūną. Jo, aš girdėjau, kad supisa paskui žmonėms stuburus žiauriai tiesiog. Ne, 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 ten gerai. Ten gerai bus. Aš paskambinau tą saloną, tai lietuviškai net nešnekė. Į tą, į tą, į tą tailandietišką saloną pasipasakai. Tailandietišką, ne, nu, tai, nu, blemba, nu, kažkas yra laiminga pabaiga bairis. Ne, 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 nėra tenais, ten ne, ne, žemink taip tas profesijas. Ne, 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 žemink pat kitos profesijas. Gerai. Ne, aš labiau Tailandą žeminu, atsiprašau Tailandą. Pagirtina profesija yra. Bet Tailandas, masaž. Pats masažuotas norėčiau būtų, ble, geras darbas. Masažuotojai? Tikrai norėtum. Bet tik moteris norėčiau masažuoti. Ir gražiasi, ne? O norėtum, kad laimingas pabaigas daryti galėtum. Šiaip gali pasidaryti tokį servisą. Emilio Kubo masažai. Ateitų pas tave. Emilio Kubo, prašykit komentaras, kas įdomėte Emilio Kubo masažai. Už čyriką. Už čyriką eurą, ne? Už kiek norėtų? Parašė Milfių. Sorry, parašė Milfių. Ai. Nes aną podcastą primiktinai prašėm, kad Milfės parašytų Emiliui. Nieko. Niekas. Neegzistuoja. Fuck. Nieko. Žiūrėjau, nenusimėjau. Ir nieks iš riferinio parekruitina savo mamos. Labai gražu. Nieks. Aš norėjau tiesiog, kad man kumštį kažką sukištų burną ar balkūnę. Ir kad būtų tas kumščius su plaukotais krumpliais. Jo, kad kuo daugiau plaukų kumščių būtų. O prie ko te plaukoti krumpliai? Aš žinau, vyresnės moteris pradeda daugiau gal plaukų, aš taip įsivaizduoju. Kažkodėl mano galvoje taip yra. Ne, ne, ne. Ne, taip nėra? Žiūrį, pat kaip per žiūrį. Kodėl? Nu, kad nu, tik vyrakiai bręsta daugiau plaukų. O tu esi matęs moterį dabar su apaugusiais krumpliais, aš nesu matęs ne vienos. Aš ką esu matęs? Blė, aš nesu. Tarensi, esi matęs? Nu, jas dažniausiai... Paugusiais krumpliais, tu rokelės įmaitės. Tamsesnės moterys. Rokis sako, kad ne. 3-2, man atrodo, yra. Nu, tai gerai, nu, tai šaunuolės pasidaro hygieną. Bet yra, būna. Na, padiskutuokime. Nu, čia jau tu per žiaurį patikė, čia jau per žiaurį. Jo, visiškai, aš tai myliu visus. Jo, aš irgi. Ai, nu va, aš žiaurus, mane smerkit. Jie myli visus, tai jie nenusikaltė, mylėkit šitas. Susitariam. Aš tai, blėti, aš tave yra to nepykant, aš tai myliu visus. Aš daug nepykantas turiu. Man nesvarbu, juodas, baltas, geltonas, moteris, vyras, kūdikis, vaikas, aš visus myliu. Aš irgi. Aš tai noriu atsiprašyti. Krisa, žmogus, nesvarbu, ateivis net myliu. Okay. Illegal aliens. Bet, net jokauju, aš pišiu teivį, jeigu galėčiau. Pistum ateivį. Jeigu jau taip darom, aš noriu atsiprašyti visų heiterių, kurie žiūri šitą podcast ir toks, aš nemėgsiu patrakus, mane užpis, aš noriu visų atsiprašyti, už ką, bet ką esu pasakęs, kas jums nepatiko ir dėl to manęs nemėgsta. Iš savo esenciją noriu atsiprašyti, restartuojam, viskas, nebeturiu heiterių. Atsiprašiau visų. Aš Emilio Šigno iš prisidėti, prisidėm ką prie manto. Atsiprašom visų. Aš irgi noriu atsiprašyti visų savo heiterių, aš suprantu, kad yra dalykų, dėl ko nežiūri šito podcast'o, ką aš pasakau, labai atsiprašau jūsų, atsiprašau, kad toks gimiau, atsiprašau, kad toks esu, atsiprašau, kad žodžius, kuriuos sakau, jums nelabai jie patinka. Yeah. Noriu palinkėti jums gero gyvenimo, prašau, mylėkit mane. Jo. Yeah. Aš noriu prisidėti prie jų, tik dar biški pakelti kitą lygį, tai aš noriu atsiprašyti ir savo heiterių, ir jų heiterių noriu atsiprašyti. Aš padarysiu Emilio Kubą. Maldauju! Maldauju, prašau!
čia man priešinas toks. Maldau jų. Dėl su kėdainišku akcentu man priešinas. Kėdainiškas kažkas panašus viškijo. Jie mane nukopijavo, vadinasi, buvo nenuširdu. Tai tik aš atsiprašau haterius savo ir sakau, nu pabandom iš naujo, atsiprašau, kad buvau toks. Sorry, dar kėdainėse pagygo. Ten žodžiu, visą laiką rudvorkinam su vienu stalu su Laskovai. Ten rėkavo kažkoks bičas, kad turi mikro pimpalą, kad turi žiūri mažą pimpalą. Vis gyris. Kad žiūri, turi mikro bibį ten, kad, nes jisai pasakė Laskovui, kad jis pornui yra įkėlęs. Ir Laskovas sako, kur pornui kėlęs? Sako, YouTube. Sako, Laskovas tik ant tiek mažas bibis, kad YouTube'as nepisa demonetizau šitą. Sako, jo, mikro bibis. Ir tada jie pergerė, buvo ten pergerė stalas, po gigo nulipau, tas bičas pirmanis prieina, čia aš tos mikro bibiu. Mes broliai, ir jie du vienodė būdų, identiški stovi. Sako, žiūrėk, karočia, sako, noriu pakviesti tavį, tokį vieną judesį. Čia tai ką tu čia darai, čia nieko. Čia nieko. Mes tavi pakviesim į kitą kėdainių pusę vasarą atvaryt, karočiai, pabūt tokį. Ten net nepasirodymus bus. Ten net nepasirodymus. Žinai, ką galėsi daryt, galėsi au daryt. Kad loti pagalėsiu. Kažkurie mane, sakė, išveš vasarą kėdainių kitą pusę parodys, kur aš lot galėsiu. Man varytų tokį gigą, ar ne? Nydė kažkokia. Man čia varytų, ar ne? Aš dabar... Nuvažiuosi, pririštai prie lenciugą, prie būduos. Ir jis tokia, nu davai. Au. Ja, aš nežinau, kas čia, jis man sakė, kad sako, kad tu manis neatsimeni, sakau, ne, mes kartu valgiam. Nežinau, kas toks yra. Gal tad, kai mes koks 10-10 filmavom, blėt, ne? Kėdainis nebuvo. Bet tu nebuvai kėdainis. Ja. Nežinau, tai žodžiu, man sakė, kažkur varysiu vasarą, kur lot galėsiu. Išveš mane vasarą. Ne, ką man tai padarė, kad tu mane pašytam? Kodėl tokį, kažką, nu, gali dėl istorijos, bet kažkodėl smagiau kažkur, kodėl ne į Disneyland ar dar kažkur, na blema, kas čia, kur lot? Bet taip, kas čia per... Visi varo į Disneylandą. Man, pavyzdžiui, smagu būtų nuvaryti šunydą palotį. Uždaryti tarp šaunų, tarp šaunų visų. Vof. Tu kur apie polos? Nahui. Ja. Nu, ne savaitė, ne. Porą valandų. Ir tada filmuoja dar, aišku, visi. Jo. Yes. Ir pasiūtlygė prasinešė. Bleč, geras video visai būtų. Savaitė lojau. Ne, nu, buvau šuo. Buvau šuo. Nėra, kad tas jau daro, tas Daumantas. Tik toks. Ai, jau. Ko yra, pan 4 Europoje pastoja. Bet jis tokį ploną marcelį. Bet šiaip trūks jie tokį kontentą, kaip buvau šuo, apsiklijuoju save visokiais plaukais, kaip biban išgeręs, bet... Ir apsimėti šunių, na, kai įeini šunydą. Jo. Bet visi pradės sakyti, o čia šaipas iš gyvūnėlių, visas smagumas sugadins. Toksai... Ne, manau, nelabai žmonės pisa protą, žinau. Aš nesu manęs, kad man pisa protą, nesu girdės. Yra jums pisa protą? Ne, nes nedarėm tokių šūdų, na. Pasireik garsą dar jung, kad girdėtų. Jung garsą, jo gali kalbėti, aš kalbu būna dažnai per podcast su telefonu. Per televizorių įsijungi airplane modus, kai naina, žinai, į televizorių. O čia mes tikras gyvenimas, ane, Emilia? Tas gyvenimas. Čia realybė šou. Čia kurio mes nesveiki, nahui, esam. Čia realybė šou. Mes jaurus esam, nahui. Skau, šitas sienas per daug įsirbė, aš jaučiu, kad spaudžiu jums savo smegenį šitas. Jokaujam, bled. Mes gi kurio nesveiki esam. Ne, aš normalus, bet to išprotės. Ne, aš irgi filmuojam. Aš irgi normalus, jeigu ką. Čia visą laiką. Na, sveiki gyvi ir šiandien laidoje svečiuose, kaip turbūt supratote iš tumneilo, turime Lenką. Tomaš Rinkėvič. Čiuk. Na, čia geras, čia šitas tau bus. Jo, aš patentuosiu. Tolka jedno glavė mam, Tomaš 5 gram, odlečeč sam, v krajinė zapomnėnė. Datesk. Aš nepamenu toliau lyriks. Blogiausia, žinai, kad aš ir išmokinau šitos dainos. Nes... Lemba, jo, čia nesenas mimsas, jau kažką daugiau jau čia Lenkė turi. Jo. Aš dabar įsijungiu konterį pažaisti ir viskas, ką girdžiu. Bober kurva. Aš jau, blėt, kiek galima. Nesibaigintis mimsas. Tik to, ką girdžiu, panakal klausas irgi. Bober kurva. Ką reiškia bober kurva? Bebras. Ką reiškia kurva? Ta pati jo. Bebras kekšė. Jo, bet džiaurė eina. Jis suprant, Lenkija tapo stipri europinė jėga, žinai, tiek ekonomiškai, tiek ir savo ginklų. Tai ir jų mimsai dabar pradėjo. Irgi gerai. Kai tėvaisi stiprus, pradėjo žmonės žiūrėti. Ir dar Rusijos dabar biškį nemėgsta pasaulis, tai reikia kitų slavų kažkokių. Tai va čia išlenda Lenkija. Lenkai irgi bando su meškom imtiniauti ir viską daryti. O mes negalim tokių.
Ne. Mes galim važiuoti ir gandras mums man kelia, mūsų paukštis, žinai. Gandriukai. Ką darai ir jo, kelia. Būtų visai nice, jeigu, tipo, jeigu rusai turi tas miškas, tai lenkai dresuotų bebrus su peiliais ir jie pultų rusį. Prieš miškus. Bet šiaip jie turi lengvesnį kelią, nes aš kiek tik to, kad žiūriu, man metu tos lenkiškus tipo visokius reelsus ir blėt, jie vardina gyvūnus ir priduo kurvą ir viskas. Ir viral nueina. Jokinga iš kart, jo, nes skumba. Skunks kurva ten. Pinguin. Aš tarins, atsiųsiu tą greit. Sorry, kad čia bletai. Pasamylė dar kažkas sugalvo ne taip. Jis man apie 4-5 ryto nu, atsiunčia tik tokus, kur kaliniai lenkiškai kažką ten pasako. Jisai, kai pradeda mokėti žmonėm, ne, už apšildymą, jis galvoja, kad šitie žmonės jau turi jam kelt telefoną, bet kurią valgą. Okay. Ir juoktis iš jo. Visko būtinai. Turi būtinai žiūrėti. Jo, nori dar apšildyti, geriau jau dėkto smailus jo. Jo tik tokų. Ne, nu, nėra taip hebra. Žiūrėk, arins atsinčiau. Aš po tokį savo penktą. O, plažiai, Emilio, kam tu siunti tokius dalykus? Kam rašai, pavyzdžiui, vidurį nakties arba rytą? Tomašui, Laskovui. Ir Garšvai. Ir Garšvai, jo. Ir visiems apšild. Nusičiu, ar atsipaleis per teliką. Čia gerai, bet žiūrėk. Tokį penktą ryto gaunat. Nesakykite, kad neapsidžiaugtumėt, na, paleisti garsą daug duo garsą. Nu jau davau. Kurva! Matkočiai. Svonešni. Žiaurus neformalas, ne? Žinai, ką aš įsivizduoju? Svonce. Spokerį. Kaip? Stops. Žinai, ką aš įsivizduoju? Tomašas naktį, ne 6 ryto, prasibunda, ne, suranda tokį ir žiūri ir turi visai žiūrėti ir pana atsigirė tokia, Tomašai, ką tu darai? Eik, megot. Ne, sorry, iš darbo parašė, reikia pažiūrėti, man žiūri. Ataskaitą duoti, ar geras. Negavus pinigų žodžių. Pasikas blogiausia, tai tik to, kai tai progresuoja, jis vis baisesnį lenką, man atsigirė. Ten pirmas dar buvo su plaukais, gražus, o dabar va tokius va dėlų žinom. Pasisiaubingiausias tik tokias ir jis man irgi kiek atsinčia, aš toks ką būtinai pažiūrėk, būtinai, nu įsijungi, jaučiu kažkas viral, kažką, ką turiu sužinot, 50 peržiūrų, 3 laikai, kažkas kalėjime jo šneka, tiesiog putos drimba iš Brnos, man... iš institucijos, man atrodo, net kartais žmonės būna tiesiog. Nu gerai, Arinsa, da... Mimsus dabar man. Čia ne mimsas, žiūrėk, nu šit... Man tik tokį, žinot ką metą, man neda Zimanto metą. Zimanto tokiasi? Pizda, aš taip esu Zimanto lūpę. Kiek tik, dabar atsiryšiu vėl Zimantas būtų. Nu žie, čia jau geras kontentas, tikrai nachui. Jūs gali, žinai, ką kvies vėliau, blėt, nėra kažkokio stand-uperio kitos tautybės. Galima kvies savaitės rifą ir tik toko lenko apžvalga. Jo, tai pakvieskit po to kerbelį ir galima bus apžvalgo per mano kelią, ką darys. Žydėšius tik tokius, bet tokių mane emeta, žinokit. Nu, o kokie tai, kinkiausi tik tokį būna? Žiniasklaidai daug apie... Lenkiški, jokingi žiauriai. Amerikiečki? Jokingi, bet blėši, biški rusiškai būna jokingi. Rusiškai geriau skamba viskas, ane? Tu nori pasakyti? Buvo tikrai jėkinga. Kokie būna? Tu jėkiesi iš vyro, kuris, tarkim, čiuožia ant ledo ir tada pasisuka kamerą ir ten mežiką kartu bėgioja su juo. Tu jėkiesi tokių? Yra toksai Taik Maison. Žodžiu, kurie alkoholikai, taip? Yra toks kanalas, kuris paima bomžus. Mhm. Matai TikTokas, pavyzdžiui, kuriuose šalyse iš TikToką gali gauti pinigus už ilgesnės trukmės video. Ir ten pinigai labai dideli yra, didesni negu YouTube'i. Tai atėjo toks bičiukas ir sugalvojo tokį verslo modelį. Jisai paima dachuja bomžų ir tarkim juos aprengia tenais. Vienam uždeda gandžiamėno kepūrė netikrus drėdus. Ir jį padaro Snoopy Doggy Dog. Tai kaip Snoop Dogas, tik kad alkoholikas rusas aprengtas taip. Ir jos išmokina angliškai šnekėti. Ir tada jį filmuoja ir liepia jam sakyti dalykus, kurie sako Snoop Dogas. Ir jis prieš kamerą stovi ir toks Hello, my friends, it's me, a Snoopy Doggy Dog. Pato galėtų kokie paprašai, pavyzdžiui, kerterio, nusinti Arūnas Valinskas. Taip. Ir vieną bomžą Arūną Valinską padaro. Taip, ir milijonais peržiūraina ir jisai jiem už tai nuperkalaus arba ten centų duoda ir savo pasiema didžią dalį. Tai dabar pradėjo pradžiui nuo vieno bomžo, dabar pasitėn jau yra visa komanda tų bomžų. Tai yra Snoopy Doggy Dog, tai kaip Snoop Dogas, yra Taik Maison. Tai kaip Maikas Tysonas, tik kad su tatuiruote. Nežinau, girdėjai nausėdo apie piso vienas toks bičiukas. Melstroj, streamer. Jo. Bet jis taip pažadėjo, bet kas atsiūs jam palinkėjimus bet kurio šalies prezidento, du lemus duos. Bet dabar jis kažką biški nemokės tiek, kažką ten eina kalbas, ar tipo, na šimtą tam. Žinai, pasakė, kad jis pačia nesąmonė, viską ačiū. Žinai, ką?
Žinai, kas man tai šokas, bet būtų sunku iš Baltarusijos dabar, turėtų Gitanas Nausėda skambint Baltarusijos prokuratūrai, sakyt, vienas bachūras man skoloj 2 milijonus dolerių yra, nes aš jam pasakiau sveikimą, ne kaip, kaip mum, kaip prestižiniai valstybė atrodytų, žinai. Bet man šitos situacijos yra wow, kad blėt, tas mažas vaik, kiek jam ten iš videko, 10, 11 metų, va tai, va iš karto išgirdo tą tipą tik toką, prišoko kovo 11 prie Nausėdo, sako, perdukit linkėjimus čia, mano draugelis. Kur yra jis? Ir dar žinai, kas keista, tas menstruojas, jis beros rusas. Rusas? Nu, jo, Baltarusas. Aš atsiprašau, kad Baltarusija labai keista būtų Nausėdai skambinti ir atsiminėtos pinigus. Bet man keista, kad žinai ką, kad Nausėdai tipo nekilo jokių klausimų dėl vardo Melstroj. Čia lyg kas antras tai pavadinti. Aš net neįsivaizduoju, nu kažkoks... Mėlynas rusas. Jis tikrai varė per rodeo visų šitų selfie. Ten buvo kaip 100 vaikų tą dieną praėjo. O, mausrai, ten kitas, o, sakei, nau, 4-2, okei, linkėjimai tau, žinai, jis eina visur iš eilės, jis nepagalvos apie... Melstroj, bent jau nėra Dickton Balls ten kažko, tai žinai. Bet kaip matome, eina šitie dalykai, pažiūrėjau, kokių tenais belgų. Kad belgai sėdė, tai jie pažiūrėkit, Lietuvos prezidentas pasidūkino ir rodo, tai tikrai, čia apipysė. Mūsų stumą dabar visą Europą. Stumė, yra, ne, yra čia atė visi prezidentai. Jo. Yra grupė. Yra Nausėdos. Kur tas vienas, jo, kur Nausėdos nėra. Jo, politicians jo. Latvija. Jo. Mūsų komedija Estonija, ten politicians Latvija. Jo, ir vaikas. Visi va, dūkina nachuva dabar Nausėdai. Nausėdai jaučiu lyvą pys iš grupų. Jūra Škevičius dūkina mūsų Nausėdą. O, 100%. Nausėdai jaučiu lefdė grupą dar. Kitas video išė. Net laikė spaudimą jaučiu. Visi pysa spaudimą. Trumpas ten, tas Baidenas irgi ten kūra fuck you, you fucking dumb ten. Kodėl aš pasakau, ką tik anglių britišką akcentą. Fuck, fuck you, you fucking dumb shit. You dumb shit. Čia Joe Bidenas buvo? Čia Bidenas, jo. You fucking dumb shit. Vis jis daigsi dabar per debatus išeitų su Trumpu. Trumpas ir Bidenas. You fucking idiot. Galvot, iš vis žmogai pizda. Alzheimeris jau visokių gali dalyką padaryti. Galvot, pizda. Bet visi tokie nujojasi, dabar taip sako. Dabar toks yra. Jis gimė vieną dieną ir smegins kažkas pasisuka, kad jis britas. Aš turiu idėją, kad Bidenas daro tiesiog, nu, tipo, im charakterį. Charakterį? Jo. Seno mirties lenkščio pensininko charakterį? Jo, jo, jo. Kad jį labiau mėgtų mirštinti žmonės jo. Ir balsuotų? Na, jis ant bairio jaunimas supranta, nes jokinga, žinai, viral eina labai stipriai, visi kalba apie tai, kad sikūro nesveikia. Jo, kad krenta nuo dviračio, gybo nuo dviračio, nu kaip. Jo, jis nesveikia žmogus yra. Jo. Kaip tu, Tomaš, kaip žiūri šitą? Kokia tavo nuomonė? Apie politiką? Ką tu šis palaikai? Kokias tavo pažiūrės? Jo, Bidenas ir Trumpas. Jo. Aš palaikau... Iš vis myli. Myliu? Tuos, kurie moka pinigus ir laimi. O, gerai. Nu, bet o, ne visą. Manim, kad... Ne, keis. Ble, nežinau, apolitiškas labiau. Sužinau, kad ten einu, tipo, balsuot, panašiai, bet, nu... Aišku, jeigu turėčiau rinktis, tegul lenkai ateinu. Lažybas reklamatum? Ne, niekada. Lažybas niekada. Teisingi, nachui. Būčiau jūsų leidęs bankį, žinok. Tai aš lengvai sugeršiu. O kodėl nereklamuoji lažybą? Kodėl? Mm-hmm. Nu, ble, nu, man atrodo, kad tipo, čia nu, visiškai parduodė sielą, nes aš savo asmeniam rate neturiu kažkų pažįstumų, kurie, tai, žinai, ten pasinešė žiaurį ir ten jau paskutinius telikus iš mačiūtės išnešė iš kartų. Bet mano lenkiškus video žiūri penktą rytą, tu jau pardavė sielą, Tomas. Šitą? Sielą parduotą. Išsirbė iš tavęs, nepardavė. Tu jį pasiemi sielas. Čia iš pagarbos, nes po to emiliu, tipo, žinai, duodė numetį laiką, sako, hujienas video, saks, nu gerai, dvacoką užmės už apšyrimą. Čia... O jeigu Olegas, ane, sakytų, kad lažybas reklamuot zaibys? Ne. Ne, man bet kas pasakyti, man puh. Visiškai tai bet kas. Man tai suaitų. Suaitų? Suaitų? Jo, aš padėčiau reklamą. Tau tik kolego pašventinimą reikia. Jeigu Snoopy Doggy Dog. Ne, nu tai kitas klausimas. Čia galima ir galima pradėti tada nuo tų optibetų ir vėliau toliau varyti. Blės, vardinti negalima? Gali sakyti. Galiu? Mes jau vardinam, jo. Gerai, eikit nachu, ar ne, bet va taip ir visas tas blėt įmonės. Išingai. Aš tai žiūrį nepalaikau. Kaip tu, solo praėjo pasirodymas, Tomaš? Tomaš solo dar, jeigu nežinau. Jo, dariau, bandžiau. Aš, tipo, man, žinai, nice būt jau tų žmonių, kurie padarė, va, tipo, solo, kaip, tipo, tokiam rate, tipo. Aš minus tiek pat, kiek tu padarėjai, tai viską. Jo, ne, ble, biškį daugiau, aš tik du padariau, spėjau. Vilnius, Kaunas ir biškį dėl žinau, buvau tikėjusi, kad soldautinsiu tuos du, nei vieno nepavyko soldautint. Lainapė, ne, čia... Lainapė, jo, apie 110 gal žmonių buvo ir Kauniečiai 90. Taip normaliai, pat, ačiū, kad tiek, atėjo. Aš žinau, blėt. Ne, kaip pirmas kartas, bet, taip, žinai, aš irgi. Po 100 gerai čia. Tikėtis, kad čia, blėt, visi ten, o, nes taip, pala, ką ten... Nu, būkim bėdini, bet įsingi, Tomaša, nebus, kad štuka žmonių susirink Žalgirį arenui, ta vis pažiūrė. Ne, nu, blėt. Nu, nesusirinks, nu, manęs nesusirink, tu, žinai. Na, bet lainapė ir netilpa, tiek yra mažiau limitas, kiek ten 100 kiam žmonių. Ten bėgi, galėtų. Šiaip būtų prikos, jeigu štuka žmonių atvaryt. Pažiūrėti į line-upą. Jis duoja viens ant kito sėdėti. Reikia padaryti tokį, kur tipo visiškai stovinčio komediją.
Stovimo komedija. Kur visi suspaudė? Taip jau pavadin, stovimos komedijos vakar. Taip. Tiesiog paleidi bilietų štuką. Tai tik komikus dėbisnės babkių gauna, o žmonėm tai jau žiauri hujovai. Yra žemesnių žmonių, kurie nieko nemato, tiesiog guosto pažastis. Bet tu tiesiog kažino. Esi su kaip konso vaibas, nu, jo. Tu spaudės, esi... Mošpitas kaip... vyksta, va, stand-upinį barius paskui, ratų žmonės suka stumdas vienas kietus daužasi. Čia tai geras būtų, ne? Aš galvoju padaryti sekantį vieno bito stand-upas. Tik parašyti, kada pradžia, pabaigos nenurodyt, ateit su vienu bairiu ir išeit. Nu, realiai, ašgi nieko neapskeminsiu. Nu, jo. Vieno bito. Bet ar bus patenkinti žmonės? Ne, čia kitas klausimas. Bet ir vienu... ten, ne tik, kad bitas, ten one-lineris. Jo. 10 sekundžių. Ir viskas, nu, ir patikoja ir išein. Ja. Dar biškį reikant statusą padirbėt, tada gal tada jau... Man čia geriau va dabar, kai neturiu ką prarasti, nes tada... Yeah. Bet jeigu... tom ir pasibaigs viskas. Iš jo, jo, bet būtų visai nice išeit va tai. Nu tai įdomi jo istorija būtų. Tai Landė Tomašas buvo, blė, šį paskui jau praeituose podcast'uose, bet gal pakalbam vis tiek, gal kažko naujo. Nesipisai su... Ar pisai jis į subinę? Ne. Nesipisai. Šitas skipi. Bet visi taip sako, kas ten varo. Tai nieks nesipi. Bet jis su mergina varė. Tai kiek, kiek kas varo, ten, kiek, kaip aš girdžiu iš paskui, ten iš viso analo, analo nesmirda visi kitai Landė. Ir po to ne. Žiūri draugelis tai bybi čiulpė. Jo. Kokosiukas bybi čiulpė pasirodo. Ne, nu galima ir paslyst kartai, žinai, ten daug šito dalyko, bet ne, aš turėjau sakau. Netyčia, ne? Draugė man buvo kaip antivirusinė, Kasperskis, tai man viskas zaimys, viskas gerai buvo. Bet ir realiai tie, kas nebuvo, aš pavyzdžiui įsivaizdavau, kad jų ten belenkiek. Bet gal mes netose miestuose buvom arba salose, nes didžiausias jų kiekis, sako, arba Patajo yra, arba Pukėti. Tai mes nei ten nebuvo. Mhm. Kur tu buvai, kokia mieste? Kokia mieste buvau? Stambulio oro uosto buvau. Ten jos skris. Ir man taip, jo, jo, dėkui. Turkai, na, aš sakau, aš neįsivaizduoju, kokia dydžia yra tas oro uostas, bet ant kiek man nepatinka turkai, kur tu prieini, žinai, išsakyt maisto, ten į tos visus, visokiausius fast foodus. Ir aš pakalaujam, sorry. Ir jie va taip, trys bičiukai stovi, darbuotojai, tipo, už priekystalio ir tarpusavį pizdėlį. Lyg manęs nėra. Aš sakau, sorry, can I order, jie kažką ant savo. Bangangangangang, žinai. Aha. Ir po to atsisukai, what do you want? Jo, ja, nekenčiu savo darbą ir turistų jaučiu irgi, kai kurie jaučiu nelabai mėgsiu išpisa jam. Bet ir didžiausias kiekis, va tada man buvo šokas Stambulo oro uoste, tų plikių bičių, kurie po operacijos grįžta atgal. Matėjai, su tom bananom, da figa, aš sakau, da figa. Jie į mane žiūrėjo, kai vaikščiau be kopūrės, lyg sveikas atvykęs, taip aš žinėjau. O pilna. Ženklą kažkokį. Yes. Jo, jo, tai good luck, žinai, ir ką turėsi čia, turėsi ir čia. Kiek Turkijos ekonomikai padeda va šitas dalykas? Aš nežinau, kaip net jie sukūrė, kad jie vieninteliai taip pigiai gali padaryti šitą dalyką. Ir plaukai, ir kapos, visi kapo varo dėtis ir plaukus. Man keista realiai, kažkas bando pakonkuruoti su kainom, ar jie tokie, žinai, šiaip procedūra kainuoja 200, mes darom už pusantro. Yra jau pigiau, kažkas meta kainą. Lietuvoje buvo kas pigiau darė, ne plaukų persudimus, bet buvo man tėvs, blėt, net buvo atsiuntę straipsnį, karočiui, aš nežinau, ar paskui, ne, bet buvo tas dantistas, kur tokį blėt nūdysi net nachui. Čia nežinau. Bet plaukų nedarė. Jo. Šis kartus išneikėjom. Okay. Bet, pažiūrėjau, turkai varo ir dantis daryti. Ir dantis, jo. Dantis, nu, nes dabar negalim kažkur šalia nuvykti. Girdėjau į kaimininę. Kaimininę? Karo čia, nachui. Kaimininę šalį. O, ačiū, bliu, aš jau galvoju, ne tą žodį pavartoju. Ne, ne, viskas gerai, kaimininę šalį. Nu, į Baltarusiją anksčiau gyvarydavo. Varydavo dantis. Bet dabar nebegali, žinai. Jo, kažkaip, va, jau. Tai nebūt... Negali grįžti, ten pamatys draugeliai, kad sukūrė baltarusiškis dantymės. Jo, jo. Bet, blė, aš tai kažkaip nenorėčiau. Grįžti ir iš karto smirti bulvėm, iš karto suprantu, kur buvai. Ten nečiau bulvės deda vietoj dantų. Gali būt. Ką skaniausio suvalgyti į Landą? Viskas. Man vapščia azijatiška virtuvė vienas skaniausio. Viskas pigu, faina, skanu, jūro gyrybės, dafiga. Ragavai naują gyvūną. Bandžiau porą tarakonų valgyti. Pala, aš kažką iš mėsos nebandėjau. Tarakonų nevalgyti, šūdas. O krisas valgai tenais? Krisas ne, bet jeigu net, žinai, man tai joks skirtumas, jeigu gerai man paruošia nors ir krisą, nors dvi krisas. Jo. Jeigu Gordonas Ramzis žiūrkia pagaminti, jo, jo, man joks, tik nesakyk. Tomašas labai atsako su tą raidės tipę. Nu, žinai, tarakoną mačiau, krisų nevalgyti. Krisų. Čia tai dėl to geras toks žodis, man net malonu tarkim. Krisų. Nu, labai nemalonu, aišku, kad nu, čia rusiškas žodis yra, bet nu, krisą, nu, ant kiek geriau skamba negu žiūrkia. Krisą. Tai kaip vertinum jų virtuvę? Geresnė negu mūsų ar blogesnė? Blemba. Bulvių ten yra, va toks Antanas galėtų išgyventi tenais. Ne, Antanas šikna bus. Šikna tu. Vis, o ne, tai ką ten auga? Šikna. Nu, tipo galėtum vien kiaulieną su daržovėm kapot. Gerai. Kažkas, nu ir viskas.
Ai, makarai, ryžiai, va, pagrindinės. Ne, nu po, ryžiai dar galiu. Bet bulvių nėra, blėt, palsilti. Be, žinai, kai, bet vis tiek mes buvom, tipo, vienoje vietoje apsistoję ir ryte buvo tie pusryčiai. Tipo, tipo, pats ateini, įsidedi ir aš pakeliu tą dangtį pasižiūrėti, kas ten viduje, iš kur žiūriu bulvius, blėt, šokiruotas buvo bulvius, nu, tipo. Ai, tai yra bulvius. Jo, yra, bet aš nebandžiau, nežinau. Bet, tipo, jau greit visi, visas miestas žino, o, bulvius. Jo, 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 ten subėgo visi ant to bulvius. Niekam nebuvo reikia. Tave gerbė, jeigu bulvius valgai, ten jau čia kažkiek bausmėnė yra gatvė, kad, pavyzdžiui, viršo vietoj bulvių negali valgyti. Yeah. Yra taip, kad net to vietoj, kai valgiam, aš žiūriu, stovi kažkokia ta vietinė pana su ragatkė. Ir pasirodo tam, kad beždžionės ateina pysdint maistą, jinai jos šaudo į beždžionės. Jo. Geras darbas. Jo, jo, stojo va taip, pasirogas. Čia kaip karvės Albanijai su bazukam taškyt. Tik čia tailandietiška versija. Ta prasme, tu žinai, 10 metų šaudo. Ant kiek jinai gera turi būti. Jinai pamato jau čia, o, tai žiūrė, iš karto, tiesi galvo. Blek. Nu. Nu, bet aš nesupratau, ar ten jį, ar jis ten būna kartais gali iki galo. Žinai, tai jinai pisas naktim, o dienom šaudo. Gali būti, jo, jo, pamaininis darbas. Naktį peruką dedas. Blėdė. Bet diena ten, nu, velnys. Nes ten, žinai, diena velnys, naktį gulag, gulag. Keisčiausia, prie ko reikėjo pripras, nes tie bičiai, kurie praeida savo transformaciją, nu, tipo, eit link moters gyvenimo, tu matai, kad jie, nu, prastai labai pradėjo tą transformaciją. Nes tu ateini į 7-11, stovi bičiukas su padažytom akim, aha, su ūsais ir su papais pirmo dydžio. Ir realiai, ir tu toks... Aš, blė, su ūsais, su padažytom akim ir su papais, nagui, silikonis. Ir tu žiūri... Aš toksai grįžiu iš Tailando, jeigu varysiu, aš toksai grįžiu. Ir nežinia, ir aš jums nepranešiu, aš net nedresinsiu, aš ateisiu, atsisėsiu ir tiesiog silikonai bus įdėti. Ir žiūrėsiu, ar jūs pastebėsit, ar ne, ir sakys, jie, kebra, yra pokyčių nuo jų. Užsiugnau barzdą. No, ir aš nežinau, ar jie tęsia tą transformaciją, ar ne, ar pinigų. Bet, žinau, gali būt, kad kai kuriem ir tokie pizdų ištenka. Bet aš galvoju, kad pritrūksta pinigų. Jie neturi, suprantat, jie neturi iškart visų pinigų. Jo. Tu pasidarai papus, tada vaikščiai su tokiu balsu, toks, blė, reik balsą nachui padaryti. Pysi tada domo obolį, išsipjauni nachui, sutaupai. Po kelių metų sutaupai, nusidipliuoji ūsus, kur va, dar po kelių metų apsipjausti į žandikaulį. Ir čia per 10 metų jo, tu patampi tą gražuolę, bet nieks neturi iškart visų pinigų tap gražia moterim. Aš įsivaizduoju, ant kiek tu turi komitint šitam dalyku, kad va, čia kaip komedija, ateina į open mic'us, daro į poliausolį. Jis iki daimis numažiuojas, ten tapint su silikonu. Bet tu sakai, tu užtektų. Pamatytų, patiktum, įpistum, dar ūsus nuskustum, pradėtum. Pradėčiau daryti. Pradėtum, naugus pasidarytum. Ant bair. Nes ant bair? Nu, jokinga. Po to norėtum topint. Bet man atrodo, žinai, kada... Aš moterim galėčiau toliau mylėtis. Jo, jo. Galėčiau, ne? O čia atsilieptų kažkaip? Mažiau panaugaučiau, nu šito ar ne? Jeigu Tinderis su silikonais įsipi su fotkė kačelkį. Pečiai ryškus pizda, nako. Pečiai ryškus. Yeah. Mm-hmm. Bet silikonai yra. Papai, tipo. Ja. Tu tai bahūrų daug gausi. Ne, bet ar... Ne, panas nebekruštas. Nebe, ne. Viskas. Ne, viskas. Nu, gal porą... Pakomentuokit, panom, ar jeigu vaikinas turi silikoninius papus, čia jau tabu yra, jau tipo, ar jau jums nemalonu kažkaip mylėtis būtų. Vieną kitą gal atsirastų, bet šiaip tai jo neapsimoka. Blė, tada nesidėsiu, kiebra, žinokit. O kodėl tu norėjai dėtis? Nu, blė. Iš viską, dėl... Nes tu sakė, bairis, nes bairis. Nes ba, jokinga tai būtų, jo. Prajokintum daug, oi, aš juokčiau, tikrai. Aš irgi vieną kitą, jo. Negi Tomžas vieną kitą šypsiną išspausti. O galėčiau prasint, kad bankę suleisiu Džiovanį toliau, ar nebe, ar nebeveikia šitas. Leda, apisi kablus. Kaip pas mane, čia kultas karbonkė tarp papų įdėtų ir galėčiau prasint, kad įleisi bankį. Ką tu dukas? Visda. Ir pasidaryk žiūrį pigų tą boob jobą, kur čia randai po apačiu. Žiniški nakai. Nu ir gerai, Tomša, toliau tesk su tom transformacijom. Ir kaip? Savrė nevyks. Ne, aš jau. Kaip tas prodas? Jis pyksta biškį, žinai, kad Emilis silikoninis papus turi, po to, žinai, apie Tailandą. Ai, nu šiaip, susijęs. Davai, varam ant to, kad dviesi, tu subinį įsidėjai. Nakai, papus, blė. Baig, nakai, išpizam. Ir tada susijungsim vieną, nakai. Ir tada susijungsim. Aš apsikabinsiu. Jo, kaip pilna pana, aš subinę turi, jo. O to bibi šitą būsi. Ne, tu nerūrinsi manęs. Aš galiu, vaikščiusim susikabinę, jo, būsiu moteris, bet tu manęs nerūrinsi. O kaip jūs susijungt? Tai mums reiks susijungti. No. A, neužtenka plastelino to ant grudakų įsidėt, kad priliptum prie manęs. Ne, reik tikrai. Ne, gerai, o tai kaip tu taip išėdės, aš išėdės? Tai kaip? Ne, ne, pala, žiūrėk, jeigu, pavyzdžiui, jis turi palibomą tau kiš, nes jeigu tau lies papus, turi tas emocijas jausti ir rundis. Yeah.
Ir atviršiai, jeigu pavyzdžiui... Gerai, tada patkė, nahui, patkė šokant viršaus mūsų. Nes dar trūksta vis tiek moteriška veidalo. Putkės reikia, ne? Ne, patkė, pisa, lūpdašį peruką, nahui, ir lypa ant viršaus, man ant galvos ir antanui. Ir aš su papai silikoniniais, iš galo ant toškė, man bibi suleidėsi vidų su subinė, ir ant viršaus sėdi patkė, ir mes dedam tokią suknę, kar krepšininkams skirtą krepšininkį suknę, 3 metro ūgio. Ir Tomašus ant kelių bibičių. O čia scenarius, jo, jo. O čia tai scenarius. Jo, čia mūsų Transformeris. Blemba, aš tikiuosi, man taip niekada bus prastai su pinigais pasirašyti. Transformeris. Ir kaip tie su transformacijom ir tave išmuši iš vėžių, tipo, tau nepatiko? Ne, tu pato priprantinu, tipo, sakai, va, savadikap, man du sandvičius, pakelį cigarečių ir dovidzanį. Aha, o daug pinigų išleidai, brangų šiaip tenais yra, ne? Aš galėjau, nu, tipo, galėjom biškį pataupyti, taupiau, bet gavosi per 3 savaitės išleidau čia su bilietais, su viskuom 3K. Nes ten, nes žmonės sako, ten tipo, gali nuvaryti ten už 2 eurus pavalgai pietų. Taip ir yra, realiai. Už tipo, 3 eurus man... pakrienį, ahujena, tipo jau. Man tai žiauri, jis nelabai skiriasi tas maistas nuo tų tokių labiau europietiškų vietų, kur atvaro, vat, baltoodžiai. Tai tas, tu 3 eurį gali pasimt. Jo. Tai aš būdavo sėdėjau, nu, taip, būna, aišku, tu negauni, žinai, kaip mums įprasta, bulėti. Vo tiek bulvių, vo tokį, bulėti, svinę, vo tokią, vo tą kiaulę, žinai, ir kapoja 3 dienas. Tos porcijos biški mažesnės, ja. Jie ir tokie smulkus. Bet ja. Pasiėmė, va, už 100 batų, tai 2 pem, 2 šiam. Nu, tai pasiėmė 2 kažkokios skirtingos. Nesijauti kaip dievas ten tarp jų, kaip Prometėjus, tarp tų mažų, tai landiečių. Blemba, ne, ne, nėra taip. Jie, žiūrėjai, mes joks ten nesam egzotika visiškai. Mhm. Ten pilna, tu sakau, europiečių turistų. Daugiausiai yra. Kokių tautybių žmonių? Ne, prancūzų daug. Prancūzų daug? Prancūzų daug. Rusų buvo. Rusų buvo. Rusų, aš sutikau, tik girdėjau keli kalbėjusi, su vienu ten turėjau nesmagų tokį biškį interakšiną ir viskas. Bet mes nevarėm, jų daugiausias kiekis tai yra, kiek žinau, Pukėti. Esi mes... kuris Amsterdame? Ne, Olandijai. Labai nuoju. Yra toksai, tipo, Olandija, skamba kaip visiškai Amsterdamas, kad būtų, nu, tipo, net nebelabai Tailandas. Yra toksai vaibas, kad... Bet kadangi aš nebuvęs, bet pas juos legalizuota žolė, tai gal jau ir Amsterdamas. Ai, iš kiek. Bet, nu, nepasakyčiau, kad gal. Nėra, kad taip pizda, ne, visiškai. Ble, priklausomis Kauno vietos, nes būna, vat, Kosamųjų buvom, ir man tas, žinai, aš tikėjausi atvarysiu, ir aš vos ne vienas toks, jie tokio, o, who is this, white guy, žinai, o ten ne, ten visiškai, tipo, tai nesifotkino nieks ten su tavim. Buvo vieną kartą, kai ėjom į tokį national parką ir pribėgo vaikų grupelė. Prie manęs draugelio ir ten klausėjo, kai sako, o, blėt, galima nuotrauką, galima nuotrauką. Ir aš po to jos klausiu, kaip norėčiau. Rus Vylis. Ir aš taip buvau, tipo, what the fuck, tipo, bet pasirodo, hard jie buvo net... Hard nut, jie tas rešetėlis, hard nut, jie hard nuts. Bet jie buvo net tailandiečiai, filipiniečiai. O, tai tau reikia Filipinus varyti. Primeti Briusas Vylisas būtent. Man patinka, atskai hard, na, šiaip yra die hard. Nes taip, mes kažkodėl išvertėm kietas riešutėlis, nors turėtų būti mirti sunkiai, die hard. Bet jo. Hard nut, a? Hard nut. Kaip pornografija, skamba per Briusas Vylisas su labai dideliu falu. Vylis su transseksualu. Hard nut. Eik tu, na, gerai, smagiai, blė, plak, aš dar norėjau klausyti. Bet čia nagus duodu nukirpti, čia mylio šalis. Jo, man Tomašas rašinėja, jis man siuntė video į drag show, buvo nuėjęs, kur vyrai su perukais taip pasant sieną, sako, tau, jo, mes Milane buvom, tada valgėm pizzas, ir Tomašas sako, čia tau svajonė šalis, tau čia reik varyti. Rimtai? Sakė, man, blemba. Varyti Tailandą. Tai tenai sangų jau čia užtektų? Vat, kas keista, labai turistinė šalis, labai... jie prastai angliškai. Ten geriau. O yra vietiniai verslai, kurie baltoodžiai sugeria verslus? Yra. Da figa. Tokia, tik tokia. Da viena tokia bičia man metą pastovi Tom Birčiai. Sorry, o kurie kitiem baltoodžiam turistam? Jis labiau jo, kitiem baltoodžiam. Ir verslą lengva atsidaryti? Nu, jis nežinai. Sakė, kad ten nesunku. Aš nežinau, aš girdėjau su nekilnojimu turtu sunku. Tipo, tu negali, kita tautis negali nupirkti. Va tas jau. Tik vietiniai gali. Ir jie, tipo, kažkaip tai ten tarpininkauja tie vietiniai. Ar nežinai, kaip pas mūsų ant bomžo įmonė atsidarai, po to bankrutuoja. Toks, aš nek pričiom. Jisai tas bičiukas, va, pavyzdžiui, ten Tailandija yra populiarus kažkie potions. Paušianus vadinas, kažkoks tiesiog tau duoda bankutė kažkokia ir atsigeria tą bankutę ir tipo, žiauri daug energijos turi ten savaitę nemėgį. Tai jis atidarė tokią parduotuvę, karočią, kur tos paušianus pardavinėja. Ten praktiškai gali praslysti, ten gali korumpuotas būti, praslysti ir tokius šūdus daryti. Jo, ir jis pardavinėja žolę toj parduotuvėj, turi paušian šopą ir turi vid šopą. Ir daro pats savo paušianus ir dar pardavinėja žolę, bet ten tipo viską kūlolę padaręs. Jis britas yra ir jis ten kviečia labai tą britą. Palauk, gerai, o labai daug lyja, labai apsiniaukia buvo.
Vieną dieną gal. Mes atvarėm, vat, geriausias laikotarpis, tai bros nuo gruodžio iki ten kovo. Tai vat, mes švarėm sausio pabaigoje ir atvykom vasario vidury. Tai 3 savaitės buvo. Tai vapščiai buvo zaibys. Bet ten daug kas sako vietiniai, kad kai kurie būna, kad nemėgsta baltodžių. Tipo, ypač tu gal neturistų, labiau tu expats tu nemėgsta. Ja, ja, ja. Nes dabar populiarų pasidarė ir amerikonai, ypač kur tiesiog išvarė kokie Meksiką arba kokie Tailandą arba kokie Filipinus. Ir tiesiog jie tipo, kad kelia kainas tenais, tas ekonomika supisa. Jie ten, kai lordai gyvena, žinai, ir atsiliepia tas vietiniam, karočiui. Tai tu expatų. Nelabai. Bet jie vis tiek bet nekilnojama turto kainą sukelia. Jo, va šitą pagrindą tas dalykas. Ir žmonas pasiema, jau čia irgi yra populiaru nueit pasiimt žmonas. Pasiema žmonas ir dar yra dalykas, kur, pavyzdžiui, dabar žiūrėjau dokumentiką vieną apie Meksikos ekspatus. Mm. Ir ten jis jos duchina komentaruose žiūrėjau toj dokumentikai. Tiesiog toks bičiukas, žinai, su kalneriuku, su galifuku, žinai, no, we came from Texas, žinai. Ir čia labai gerai, sako, yra, mums čia patinka gyventi, sako. Ir Meksika tikrai nėra taip, kaip visi sako, kad nesaugu, pavojinga, nei kartelių čia yra, nei nieko. Bet jie taip sako, dėl to, nes Meksikoje viena mieste ir čia vienas miestas ir ypač vienas toks rajonas, kur vien amerikonai beveik yra. Tenais yra gūčių pardės visokios, viskas žiauriai huenai padaryta, nesveikai saugu, bet tu tik išeini iš to rajono, tada prasideda, bet jie ten tam burbulį gyvena, jie gyvena. O kokį didžią burbulas? Ble, ten kaip koks didžio, gal ten jaučiu, kaip koks Vilnius bus, gal nežinau. Oi, gal pusė Vilnius, gal gerai, pusė Vilnius. Ir ble, aš tikėjausi, kad tu jo klausi, ir jis dabar tikrai parodys, nu, va, toks kažkur. Jo, ir ten jos tada duchina ten, tipo, komentaras, kad čia, jūs čia supisat ekonomiką, tas būsto kainos, sukeliat mafik darbas, atiminėjat, žinai. Aš nežinau, kiek čia tiesos yra, ar čia tikrai taip blogai yra, ar... Ne, nu, tipo, jeigu ten varyti ir susirast vietinį darbą, mums visiškai neapsimok. Ten turbūt jie uždirba iki 400 dolerio ar eurų į mėnesį. O aš, pavyzdžiui, pokerį kokį, žiauriai zibizį. Va, toks dalykas. Gali iš namų dirbti. Kur gali to va, darbas iš namų, aišku, tipo zaibys, jeigu pats sau dirbi, nes, sakykime, 5 valandos skirtumą. Tai jeigu čia nuo 8 pradeda visi čia dirbti, tai ten 1 valanda, tai irgi va, toks biškis sausau. Ble, aš jeigu varyčiau, aš jaučiu ten steroidai legalus, žinau, iš tą dalyką, net ir vaistinį gali nusipirkti. Ble, aš šito nežinau. Legalus, pilnai, ten eini vaistinį, tau padoda, viską gali nusipirkti, trieną, nafik, testą, viską, ką nori, viskas legalu. Ir hormonus? Viską, absoliučiai. Vaistinį, viskas legalu, absoliučiai. Ir tu ateini, tai aš tiesiog valgyčiau tą vištą jų po 2 eurus, pišiu stėrus, karočiai, ir dirbčiau plantacijose. Aš grinai vietinių darbą dirbčiau, aš plantacijose pareičiau dirbti. O tai yra Zanaksis, viską gali pirkti nais. Jie viską legalizavo, galiu Zanaksus. Zanaksus šitos nežinau, bet specifiškai steroidai, visi hormonai, augimo, vyriški, viskas legalu. Emilio, jeigu mes varom ir pisam kontent anglų kalbą. Anglų kalbą? Aha. Tai, bet tailandiečiai. Kas nors? Tailandiečiai, žmonės, kurie Tailandė gyvena. Sakai, įdomu būtų. Na, būtų, kad būtų 100 peržiūrų. Naktinius taikiklius? Aš nežinau, kad jie neteisėti. Ir... Ble, aš ir net nežinau. Kad tu gali... Galėsiš, ble. Taip apizda, jeigu... Nightvision'ą. Gali Nightvision'ą pistant šautuvą ir šaunį, kad lengviau pamatyti gyvūną. Tai pasiemam, na. Nightvision'ą. Ble. Mieste tai prikolas pavaikščiot Vilniui. Šiaip jo. Su Nightvision'u. Jis visai toks on... Tiesiog kažką sekmainė vakaras. O, nėra, kai jis užsiminti šautuvą ant pokį. Splinteris cėlas. Ir bolas. Ir gazinė. Galėtume šiaip įdomus būtų žaidimas. Čia nėra išrašinėme jau, ne? Įdomu, tai va, čia Arjantas buvo įsiminęs, kad įteisino Nightvision'ą. Ir prieš tai įrašinė. Įteisino Nightvision'ą. Žiūrėkit, vaikystė, atsimena tukutuku, kai žaisdavot, kaip smagu būdavo. Aš žinau, saugusiam vyram tukutuku, kokį galim smagu padaryti. Visi pasiemam tos Night Vision'o gogulus, nuvaram į žalėją nachui, tiesiog gyriui, visi pasiskirstom kilometrų spinduliu ir žaidžiam slepinių, bet su Night Vision'o. Bus žiauriai įdomu. Saugusiam vyram, čia tukutuku saugusiam vyram. Visi tokie iš šono atrodo, kad visi bičiai jodai apsirengia absoliučiai, jo. Su tokiais gogulsais bėgioja po jo. Mišką, tokie visi gerai mato. Judai. Ir vienas primedžio stovi ir 1, 2, 3, 4, 5. Šiaip čia įdomu už dažasvaidį ir atrodo paprasčiau. Aha, šiaip, čia geras žaidimas. Man keista jo, kodėl saugia nebežaidžia slepinio. Kodėl saugusiam vyram gaudinio. Nėra, kodėl man turi būti gėda dabar eiti, blėt. Kada vėliausiai žaidėt? Kada vėliausiai žaidėt? Aš pamenu, 16 metų pažaidžiau, visas rajonas taip duchino, o man... Ai, tu su vaikai žaidėjai gal? Nu, taip. Tu buvai tasai, kur su 11-mečiais būdavo, kito 18 buvo. Nu, taip, jiems zaibys, jie ten, nu, karočiai, mes pasižaidžiam su vandens šautais pašautais, pasislėpinių, slepinių pažaidžiam, jau kiti jau draugai, jau viskas jau tenai. Jau kiti jau tavo draugai, vienmečiai, tavo sumažinama, žinai. Vaisi sumažinama, žinai. O tu už padangą slėpėsi, aš bėdų nesimatytų. Ir vidui mašinai draugėlis tavo kas
seka daužas. Mes po to varydom į salę, nusirengdom, tipo darydom visokiausius prisitraukimus ten su... Jo, ir fotkindomės viens kitą. Taip darydavai? Oi, kiekvienas taip būdo. Taip kažkas daro ir aš kartu suaisoks. Plakas dar buvo, ai, apie žolę, na, Tomašas, davai, šauk, blėt. Kaip tu rūkiai narkotikus tenais? Kokie narkotikai? Tomašas rūkia narkotikus, pisa narkotikus. Tomašas pisa, va, Tailandė, tris savaitės Tomašas. Piridoza, piridozino kiekvieną dieną. Davai, Tomašas, papasakot. Ne, nu, čia, aš variau juk pagrindinę ten gydytis. Taip, Tomas varė gydytis. Ten, rehabilitacija, atsipalaiduoti. Nuo egzaičio, nuo depresijos, ten legalizuoti dūmai ir ten yra lentelės, kada užeini tipo, į tą parduotuvę. Tą šopą apsipirk. Po to, kad tau būtų geriau gali pakris plaistaką pažaisti su bahūrai, žinai, apkalbėti dalykus, skrendi kažkur savo, tai labai gera, labai gera. Galėtų ir pas mus šitą dalyką legalizuoti ir būtų daugiau pinigų. Taip, ir smagiau būtų gyventi. Smagiau būtų jo. O kaip? Ir tada žmonės ateitų, kada jis ten up, aš ant tų dūmų, tai buvo išskrydęs, aš tiek šizos prirašiau ir man atrodė, kad aš suradau 30 minučių naujos programos. Man atrodo, kad aš genius. Ten, nu ten tokius dalykus, kur man plyšdavo pilvas nuo jok. Atvariau apie maiką, nieko neveikia. Nieko, absoliučiai. Nulės. Jo, jo aš esu irgi jo tenais toj būsinai pasižiūrėjęs kokį serialą ar stand-upą kažkienotis, kur atrodo žiauri jokinga, o paskui pasišnieku su kažkom, sako, taigi ten šūda žiauris buvo. Žinai, nu, tiesiog viską padaro jokingiau. Gerai, bet ar tu tikrai matėjai geis in Outer Space, ar tu pažiūrėjai tą? Nežiūrėjau. Pažiūrėk. Aš ten taip mintis greitai šokinėjau, aš maldavau Hebrą, su kuria variau, sakau, užrašinėkit, maldavau. Jo pat numesdavo, man voice rekordus visokiausiai. Ta pat, žinok. Man kažkas po mano special pakomentavo, kažkas bičias parašė, pažiūrėjau prirūkęs žvengių, bet pasirodo ne jokin. Vat, jo, kitas įsikai. Daro viską, jo. Žiūrėkit, mano special apsirūkė Hebrą, prašau. Visi hateriai, jo, parūkykit ir tada pažiūrėkite, myli. Normaliai piridoza. Tik taip, lėma, man žmonės rašinėja, sakau, nu vienas rašė iš tikrųjų, tai pochai iš tikrųjų. Ne, ne, iš tikrųjų, čia gerai padraikis, sakai, nerimtai, bet... bet nerodė, kad venus. Nu, blėt, kas? Einam paniūkint žolės, kaip tas, blėt, kaip tas Petras Davidaitis sako, paniūkint žolės, mano broli. Blėt, jo. Panizuoja jaunimai. Jo, gerai, gerai, neberodė. Tu esi labai didelis, nu gali, tipo, tai padaryt, žinai, biškai. Ja. Bet su pilnu galnui negali. Nieko į veną. Ar yra bent vienas geras drugs į veną? Nedaryk, man atrodo, nėra. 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 Vakcinas, jaunimas, vakcinas. Vakcinas. Insulinas, jeigu sergi diabetų, daugiau. Ne vieną insulinas, jo, paudinis poksnį. Į subkutėjinis layer. Nerodik švirkštų. Jo. Nerodik švirkštų. Ir uostimo irgi nerodik. Šaukštas, šaukštas. Čia eina viskas iš rozetės. Jo. Krištolį. Krištolą negalim sakyti. Krištolą negalim sakyti. Sidabras galiu sakyti. Negali. Blazing gali čia... Ok, kids. Blazerą? Gerai, ne, vaikam irgi nesakyk. Blet. Dabar jie pis, kurva, ką tu danesi visą sartus smalkį. Ar jūs norit? O ačiū. Gerai, Džiukas Eurusaitis. Vaiką. Tai nuvažiuokit į Tailandą. Ir pisk vandenis, išgerk vandenis į grįnę. Ta prasme. Apsimesk, kad geri vandenį. No. Nu, padaryk, kad vanduo, kažką tokio. Na dabar, vaikai, gersit vandenį. Vaikai, nesileiskite vieno geriau, gerkit vandenį, kaip gerą kiaulę voras. Ja. Da. Šitas, ta prasme, daug kiekingiau negu. Daug kiek, aš sakiau, jo. Tomašas, sorry, blėt, pasakok. Ja, gerai. Kaip streinai vadinasi, ten yra tie Purple Haze, Lemon Haze, yra tie visi. Viskas, aš nepamenu su pavadinimu. Ei, vaikai, yra įvairių skonų, kokių tik norite. Vynogės, kola, arbūzai. Vaiko, o mano mėgstamiausia, kramtama guma. O, bubble. O, galima ir kramtumus dalykus pasiimti. Jo, kiekvienas zaras savo. Ir gerai, tu pabandėjai, koks efektas? Ble, nu sakau, aš totaliai išskrisdavo. Buvo vienas toks dalykas, kad paėmam ten lengvesnį ir tokia, ai, ble, kažkaip nelabai skrendam, žinai, trūksta degalų. Mm-hmm. Ir davai antrą pradedam palint ir viskas, 3 valandas manęs nėra. 3 valandas tavęs nėra. Ten buvo viena situacija, mes karočia, kadangi nelabai planuota kelionė, taip atvarom ir vietoj kažką ieškomės, kur nakvojom ir taip toliau. Ir liko mums taip paskutinė vieta, kur apsilankyti Krabėje, mes neturim taip nakvynės
ir susiradom vietą kažkokį, tai o žiūrėk, čia baseinas, reikia baseino. Ir Booking'e buvo nuotraukos taip padarytos, ale ten nahujienas baseinas. Toks, nu, tipo akvaparkas, žinai. Mes atvarom, ten toks šūdinas baseinas. Kanalizacija. Nu, ten, nu, šūdų šūdų krūva. Skopas. Nu taip, analo. Ten vaikai laksi, žinai, ką va, su drabužiais, su kojinėm vienas visą laiką baudėsi. Tai ten tiesiog ta... Čia man svajonė. Žinai, kad... Antiek būt bet, viską, pasiekus, viską, antiek būt viską pasiekus gyvenime, kad pisti baseiną su kojinėm. Sakau, kad meksikonai kažkokie, tai, žinai, atrodo, kad jie ten, blėt, vat, kaip bėga, nuo kažko tai slapstosi. Tai, to, tokie žmonės. Ir mes atvarėm, pažiūrėjom, kad šūdinas baseinas. Ir po to vakare sėdėm prie to baseino, tipo, žinai, nu, gydom save tais dūmais. Ir aš žiūriu, atvažiuoja dar turistai. Dar turistai. Nesakyt gydais dūmais, dar blogiau. Jo. Dar blogiau? Blemba jau. Vartojau marihuaną dėl kokio. Rekreaciniais tikslais. Rekreaciniais tikslais. Rekreaciniais. Nes ten legalu. Yeah. Aš turėjau suprast, kaip tas veikia. Mm-hmm. Pažink okay. savo priešą, kad kažkaip yeah. nudopti. Teisingai. Ir... Veža tos turistus, jie ateina ir aš kažkaip žiūriu jas visų veidus ir jie tokie nuliūdėčių irgi dėl to baseino. Mm. Ir po to jau, taip, žinai, sėdžiu ir kažkur 12 nakties atveža dvi mašinas, tipo vietinių, blėt, gyventų, tailandiečių. Ir aš toks toj galvoju, blėt, o gal čia jiems padarė ekskursiją, tipo pas mus pažiūrėti tos žmonės, kurie nuskamino dėl baseino. Mm-hmm. Čia tokia mintį prirūkės, jūs sugalvojai. Jo, tada buvo žiaurink. Tada buvo žiaurink link. Ble, aš girdėjau, o tau negirdėjai to poskio, kad ten vietiniai tave atsinskytų, tipo, kad Tailandija apskritai geriau neprasidėtų su narkotikais, nes Thailand will take you. Tipo, visi tą poskį sako, Tailandas tave pasims. Jo, nes, bet šiaip, įsitarpsiu svarį, nu, visi content creatoriai, tokie kaip Kokosas ar Šauskas, mm-hmm. savo dugną čia pasiekė. Pasiekė Tailandija, jo. Ir dabar yra posakis, tipo, Thailand took him, he's now in Thailand, tipo, he's gone, tipo, jo visam. Kad jo siela pasilieka, jo kūnas, ir jo, čia atgalo Lietuvą ir daro laivus. Ir čia dėl ko šitas poskis, aš pradėjau tada domėtis, dėl ko tas poskis yra. Tai Tailandija tarp vietinio populiaria... Narkotikų įstatymai Tailandija žiauri griežti yra. Ten nesveikai griežti. Žolėlė gali ten paibat, dėl žolės nieko nedaro, jie žinai. Bet ne, aš mačiau ir grybus parduoti. Nu, gali būti psichodelio. Bet tenais toliau viskas, kas liečia stimulantus, tai Tailandija populiariausia stimulantas tarp vietinių yra jaba. Nesigirdėjęs, negirdėjai jaba. Jaba, galok, galok, jaba, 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 nesiūlė nieks, jaba, jaba. Ai čia kur raudoni dantis lieka? Ne. Čia yra crystal metamfetaminas. Tabletės formai, tokios rausios okay. tabletės dažniausiai būna. Tai crystal metamfetaminas, literaliai. Taip, taip. Ir dar kažko ten primaišyta, kad žiauriai irgi addictive nesveikai. Ir vat atvaro turistai baltodžiai, žinai, ten pradžioj ta žolės parūko ir tada prieina prie koks nors, žinai, zijetės ir toksai sumaišų, pilnų maišų tų, žinai. Tai ir toksai jaba, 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 gorok, gorok, jaba, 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 jaba. Gorok, gorok? Sako. Čia internacionalinis žodis. Eik Tailandą. Pirk, pirk, tyba, pirk, pirk. Ai, okei. Okay. Bo, boj, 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 jaba, jaba. Ir ten centus kainuoja, žinai, tau padoda tu jaba nachu ir tu sėdi ant tu jabos blė tablečių ir tu nemėgi savaitėm ir tada išpratėjai. Uh-huh. Tada tave pagauna mentai ir tu pisa į labor campą 10 metų sėdėt. Ir tau sako, aik, čia žiauru. Ir, žiauru. Ir tada sako, kad esu čempionų lygos žaidėjas. Ir tas bičas, kur tu paskiu, yra vienas australas, kuris išvarė ir jam tas pats buvo. Jisai pradėjo, tipo, kaip, jis savo visą odisėją prasidėjo kaip travel vlogeris Tailandė. Ir jis išvarė pradžio tik žolę rūkė ir su kiekvienu jo TikToko naujų video jis vis keistesnis darės. Kuris tiesiog sako, na gerai, kur pradžio būdavo, na gerai, šiandien tirinėsim Puketą. Po to gal praėjo savaitė ir jis jau užsprogusiu mokim, čia viskas baltai aplypė nachų, visas lūpos suskerdusios ir jis toksai, na gerai, šiandien tirinėsime autobusų stoti ir tiesiog ratais vaikšto autobusų stoti nachų, suka ratus ir tada pykstis dingo kažkur ir tada prasidėjo eit tipo postai tik tokia, kad jie paieško yra paskelbta, nieks nežino, kuris yra, tris dienas nekelia ir tada jis įkelia video po trijų dienų iš psichiatrinės Tailandės sako, okay guys, so I'm gonna tell so the thing happened that I didn't sleep for a week and I got into a psychosis but then I understood that I'm actually not crazy, they are crazy and I'm actually a Champions League I'm a Champions League player guys I'm a Champions League player visiškoj psichozį tai ir visi parašė, tipo jo, Thailand took him ir kad jam žiauriai pasisekė, kad jo mentai kad nerado ant jo drugs nes būtų sėdęs 10 metų, ten bausmės milžiniškas yra, ten nežinia su tais dalykais ir apskritai policijos, ten, kiek esu girdėjęs kad Tailandė su policija geriau neįsipisinėti, nes jie tau visiškas pizda gali būti. Čia tiesa yra, ar ne? Ne, korumpuoti. Nu, tipo... Korumpuoti, jo. Nu, jo, aš įsivaizduoju, jeigu ten tokis povertis. Ten
buvo juk situacija, kad pas tą klasiok, kur buvo pasistatę mopedą ne ten, kur taip galima, ir buvo parašyta bauda iki 5000 batų, tai čia 100 tram eurų. Tai suderina vėliau galų galiausiai už 200 batų. Tai čia 5 eurai. Jo, va ten tokie, žiūri ar prigaus tavi, žinai, sustabdo. Ne, čia gal dėl situacijos, žinai, su narkotikais gal būtų žymiai. Ne, bet ten visokie yra tas kainas iš random sugalvoja. Jie tave sustabdo, žinai, kur tipo vietiniai gali be šalmų važinėti, pavyzdžiui, yra bairis, vietiniam nieks nestabdo vietinių be šalmų. Bet jeigu mato, kad turistas jo, šitas esi, važiuosi be šalmo, iš karto tave mergalus jungia ir toksai, ir tu nepasikūsi, kad o, aš baltas, man stabdo policija dėl to. Tu negali eiti, jo, aš ten, žinai, ten po to tave pasmaugė, žinai, su kelietu, tau fotkė rodo, žinai, per visas tas nuotės. Ne, nepažaisi, žinok, šitą. Ne, tave sustabdo, žinai, ir tu kažkai. Mes jėma babkį. Halamat. Šalmas, tipo, halamat. Goro, dar pasako. Goro, įmeta, ne? Goro, halamat, turist, ten 10,000 bacht. 10,000 bacht, sako, ir tu toks, eik, tu, blėt, neturi 10 štukų bachtų, turi 5 bachtų. Pasitarė, ok, 50 bakt, 50, nu 10 štukų iki 5 nuleidžia. Nu, random kainą susigalvoja, supranti? Jam svarbu pinigai iš tavis išmėti. Jis taip atsistoja. Pirmas skaičių, kad pavadys, šešim, jo, jis ką dėl bakt. Jo, bet čia tikrai tiesa, ir dėl tų telefonų irgi vietiniai suragelis, šneka suragelių važiuoja, nieks nedaro. Nes jiems neapsimokia stabdyti, nes nieko negaus. Nes vietinis neturi, neturi jis, pinigų. Vietiniai patys tam to sukas. Bet vietiniai per raudoną šviesoforą šviesą irgi valina, nestoja net. Nes yra toks tipo iš šono kaip dviračių takas. Jo, su eismu ten irgi girdėjau, kad ten išgalvotas eismas. Kas kaip įsivaizduoja taisyklės, taip ir... Tu nemažai domėjus Tailandų žiūrė, ne? Ne, žinau, aš sakau... Aš jai dabar abijoju, ar aš buvau, ar tu buvai Tailandė? Goro. Jeba. Aš jau dokumentiku ir držiau tik tokią dachą. Man meta tą Tom Birčį, iš jo dachą, aš žinau. Man tik tokią meta Tom Birčį. Tu pisk Tailandą ir būk jais. Man šiek tiek, kaip pas tave prasideda tas vakaras, kur tu realiai atrodo pradedi žiūrėti Discovery? O baigi jau lenkiškais TikTokais, bet. Tai jo, aš pradžiu žiūriu white underbelly, white soft underbelly, kur jam intervus iš prostitučių, tada kur jam intervus iš pedofilų buvusių. O koks tikslas šiaip? Ai, man įdomu, žiūrėjau tiesiog, žinau, istoriją, blėt, sužinau, žiūrėjau dabar intervą su tokia moterim, žiauriai stambi, nu ten tikrai, čia jau tikrai nemeluoji, 200 kilogramų, nu, ta prasme. Amerikietiški standartai. Jo, čia baisi istorija, nu nesužinokit, tokios matės, geista, kad gyva dar yra. Aha. Ir jinai pasakė, kad ten sėdėjo zonai, nes, tipo, jinai savo sūnų nekaltybę atimė. Kai jam buvo gal 8 metų, kai sako, aš tipo buvau nuo sekso priklausoma ir tipo omegliai četinau su tokiu vyru ir tas vyras sako, ei, nori pinigų įsidirbt, sako, papisk sūnų savo, aš tų dvinėsiu babkių. Ir jinai per kamerą, per omeglį transliavo tam bišu, pisa sūnų savo. Kodėl jis sėdi ir dalina intervą? Kodėl jis šūdė, tokį šūdą? Čia legalus dalykas yra. Nu, tipo, jis jau tai yra. Su sūnų mylėtis? Ne, nu, tipo... Tai pedofilė, jeigu tau čia legalu, tai... Ne, aš sakau, kad tas kontentas čia nėra, kad dar kvėbė aš parsisinčiau. Jis yra laitina, kad žmonės turi istorijų, kaip ir jis turi kalėjimą istoriją, kažkas pysa sūnus savo, žinai. Nėra, kad aš kaifuoju nu tų istoriją, aš nu, šokiruotą žiūriu, bet nu, čia man... Pakomentuokit, kas White Soft Underbelly žiūri, tai nu, žinot, kas ten per kontentas yra. Čia labai populiarus kanalas, milijonais peržiūrų renka. Aš galvoju, jeigu galima būtų pažiūrėti tavo browserio incognito maudą, tu gautum 2 metus baudžiak. O jo. Už ką? Už tavo, vat visus searches. Nes kur? Toksai čia įtikinamiausias veidas. Už ką? What? Kirginau. Ir netaip surinkau, kirginau. Ne, bet tipo, aš, bet tik, čia rimtai frikiškai yra žiūrėti tokius intervus apie prostitutės. Ne, man atrodo, kad tu pasinėlė iki galo. Tu žinai, tu gauni 8 procentų informacijos, bet tau trūksta tos 20, kaip tas įvyko. Ir pradedi Ctrl-Shift-N ir važiuojam ten. Jo. Arba Tor browserį. Nes ten tikrai... Ten tikrai įdomių intervų yra, sako, visi pažiūrėkite, yra, va dabar dažiūrėjau su... Prikūro gerį, pagūklink, kiek gyvena Bankoke užsieniečių ekspaktų. Sorry, kebrai. A, ekspaktų? Šiaip ten beros vienuolį. Ar pertrauk, žinai? Expects. Tu, dėl tų intervų... Sorry, blėt čia. Dėl tų intervų, sakau, pavyzdžiui, va dabar žiūrėjau irgi prieš porą, nu, buvo intervas su ex-corrupted cop. Ir tiesiog buvęs mentas, kuris buvo žiauriai korumpuotas, 80-aisiais metais, kai Niujorke dirbo, pasakojo tą visą korupciją, ant kiek mentų susitepė, yra, kokius kyšius imdavo. Jis pats dragsus pardavinėdavo, jis buvo, dirbdavo policininku ir dar už nugaras pardavinėdavo koksą, nukelinėdavo barygas pats, pasimdavo viską sau ir visi ten sakė, taip darydavo. Vis negais yra žiausia, kad tai egzistuoja visuose valstybėse. Yeah. Pas mus yra Rusijai, Amerikai,
yra visų. Taip, yra UK, gal aš nežinau, šiek tiek mažiau, ten Transparency International, ten reitingai, pažiūrėjau, Norvegija mažiau, bet šiaip pasaulio paplytęs dalykas, kad pareigūnai yra korumpuoti. Jo, tai koks šimtas filmų apie tai yra, kad visada su mafija, jeigu yra mafija, visada turi savo policiją. Mhm. Jo, gal mūsų pareigos mentai, kam jis žino. Tai taip ir yra, taigi randa, pažiūrėjau, Šiauliuose ten pardavinėja 200 kg. Bet nėra, kad dabar jau mažiau. Jo, mažė. Mažiau. Kuo geriau, mes esam ant to 3-4 pagal tą Transparency International, aha. Kas yra su Latvijais, daugiau, geriau už Portugalus sėdėm, už Maltą ten. Nes kaip jisai pasakoja, ten bent jau Amerikai kas dėjas, tai sakė, ten žiauriausia buvo 70, 80, 90. Mm. Tas buvo pikas korumpuotų. Kiek kokainas prasidėjo iš kur? Jo, sakė, grinai, čia buvo, sako, kokain tipo era, sako, nu aš sako, nepaniūkį, nes tai į šiftą neišvažiuodau, sako aš. Jeigu tik iškvietimas, aš daroškį iš kart mašinui su kolega savo, varom iškvietimą, tenai sulaikom tą barygą, koks sau pasiemam visą nachą, nepriduodam, tada patys išparduodam tą koksą per tas ateinančias dienas. Ir visai priniukinę? Visada sakėm koksą, visada. Ir visada panikos, kad jį tuoj prigaus, kad tuoj įsiaiškins federalinių tyrimų biuras, kad jam bus pizda, sakė, visiškai panikui, sako. Aš du metus, sako, buvau panikui, kad mane šiandien pagaus. Aš Joey Diaz klausiausi, jisai pasakė, kaip jisai tvykindavo nuo labai daug kokaino. Aha. Ir jie ten sakė, su savo dealeriu jisai išniojo kelias dienas iš eilės ir sako, pasižiūri per langą, pravažiuoja mašina su tamsintu langu ir toks pažiūri, toks, aik tu nahu, mane seka. Nors ten iš tikrųjų tiesiog mašina. Ir tu toks primeni savo, kad jo, čia tik mašina, bet sako, viskas. Visą dieną likusią nepaleidai, kad tave seka. Ir sakė, iki to dėjo, kad jie turėjo maišą su keliais gramais dar kokainoje uoste. Ir tas dileris irgi jau nuo holiunkių pasižiūrėjo, sako, jie turi šūnį. Ir Joey Diaz'as nubėgo, nuleido į tūliką visus dragzus, grįžta toks, o, viskas, nebėra, mes švarus, tipo, viskas gerai atsigavo, valandą praeina, žiaurus atchodai, vėl nori kokaino. Kokaino nebėra, bet jie prasiblaivo, nueina pažiūri per langą, tenais buvo ne šuo, o hidrantas. Ten buvo fire extinguisheris, nahui. Tai čia filmas. Tai filmas. Tai va tas, aš dar žvengiu per tą intervą, kur tas korumpuotas, tas eimentas, kur pasako, žiauri manekinga buvo sakinys vienas, jo, kur sako, aš važiuoju kokso pripysę, sako, su savo mentų mašina žiauriai įsigandęs ir toks pro lango žiūri ir toks, oi, tu nahui, mentai už manęs. Tarsi jis pats mentas yra, blėt. Jisai dryginas, oi, tu nahui, mentai. Ir su mento apranga, jisai policijos mašinai važiuoja. Sprendinkas yra, tu esi toj fazėje, kur tu nebegali patikėti, kad pats esi pareigūnas. Tu ant tiek ant raksu, kad toksai, oi, tu nahui, kodėl aš apsirengęs kaip pareigūnas ir tu esi pareigūnas. Taip, ir jis pasakė, kad jam skundą buvo davę, kad jam ši, tipo, tas vadovas, žinai, skyriaus paskambino, sako, e, blėt, sako, Čarlzai, gali, sako, man skambino, kad tu dėl tavo patruliavimo ten toj ir toj gatvėj, sako, žmonės skundžias, kad tu gazdini aplinkinius, sako, dėl ko, nu, man pranešė, kad tu stovi gatvėj, kur tu turėtum prižiūrėti ir tu visą laiką laikai ranką už ginklą pasirinti. Ir žmonės skundžias, kad klientus atbaidu. Ne, čia kaip jokingai jis daip pareigūnamą. Ir toks pamato cukrus, einasi ranką, pradeda valgyti žmonių. Ir toks, va, su ginklu visą laiką ant holisterio paruošta ranka. Nu čia pizda, yra 80 metai. Ja. Tu šiaip būtum geras pareigūnas. Blia, jo, tu tinka. Tuo mažas turi tą pareigūną išvaizdą, tokio rimto vyro. Man kai kurie, va, dar ne tu buvai sakęs, ar ne, kad jeigu kažkur, va, nueinu į tūsą, kokį kaip mentas atrodo. Blia, jo. Jo, tu pažiūrėk į undercover, pažiūrėk tu ją pranką. Jis ir jo, būtum. Jau, gavis. Ei, hebra, turit krištovą. Jau, žinote, pailius išmoko. Jo, top selčiai undercover. O tu nenori policininkų dirbti? Glemba, ne. Ne? Jis darbino policininkų. Bet tu galėtum dėlį... Blė, tu gal rimtai indarbinti? Blė, bet šiaip būtų dabar keis. Dabar gailiuosi, kad nepradėjau tipo, pirmai kaip pareigūnas dirbti, po to tipo, stand-uperis, po to nahu, va, taip didelė tokia... Gali eiti, man atrodo, karalukas yra... Jo, mes kalbėjom, kad... Ugnegesysis, ne? Ar... Ugnegesys, paskui liktis dar kažką jis perėjo. Jo. Pareigūnas buvo. Turi gali daryti, jeigu nori. Aš galėčiau. Aš vapšiai judėt, man nepatinka. Man patinka, va, dabar sofkai pasėdėti. Šiaip, ir, va, bet ir fūrą vairuot galėtų irgi. Ir fūrą. Ir fūra. Šiaip jo, ir tavo šiaip, stilius, aš galėčiau. Butelis tu atrodai kaip 8 procentų vyru. Butelis rinkti. Jo, butelis. Šluot gatvės. Ir... Tu universalus karys esi. Tu gali būti bomžas, policininkas, prezidentas. Nu, nori undercover ir bomžas, jei rink butelius ir būti undercover. Jok. Galiu, pavyzdžiui, būti tas tėvas mušeika, kur daužo žmonės. O jo. Aha. Universal o šiaip, aktor. Nedaužai savo moteris? Ne. Malodėts. Glema jo retas. Teisiškai negaliu.
Ne, morališkai. Ir morališkai negali, po man. Kaip? Ką darytumėk, reiktų rinktis ar optibėtą reklamuoti, ar zubus tvatyti savo bobui? O, nu čia vat... Kuris blogiau? Kas blogiau? Kas blogiau? Ar iš ne... Ar statyti... Minė Jokūbo dilema. Ar supisti savo paną, ar pasakyti tuk-tuk? Ja, jau sakysi. Nu, tipo, davai, spauskit tą barabaną ir laukit 3-7. Čia pasirinkčiau. Ja. Zubus tvatyti negalėčiau. Žinai, aš nemėgėjau, man nepatinka, kai ašaras matau. Iš darbo, kur... Vyrai alergiškai yra moterų ašarom. Blėti, o šiaip ir poterį pita. Kai dar susimaišo su krauju, tas biškai nelabai. Ach, rimtai. Dauriausias dalykas. Blėti, jo. Taigi, va taip, barabanas šiaip. Nemuškit ir moterų, irgi dar antras moralas. Tai nereklamokit lažybų. Vyrai, kurie mušo moterų. Ir po to dar nemuškit moterų, na, ach. Nes jeigu sužinosiu, suleisiu bankius. Bet žinai kas, supranti, jeigu tas bahūras muša savo moterį, ne? Tai jis ir lažybą žaidžia. Jis ir lažybą žaidžia, bet jis ir moka muštis. Nes jis... Tai man pizdabus? Nu jo, bičiai, kurie... Bet. Jo. Tai neišėjtų man suleis bankį tokiam? Nu, blėt, nu gal... Kai... Ar iš nugarasi pakauši? Bet naini... Kol sėdi prie ruletės, iš nugarasi pakauši. Gali. Naini gerai. Lengviau būtų, tikrai. Tada gerai, laikykitės, na. Aš... Jūs esat norėję trenkti savo moterį? Aš nesu, nei kartą pasako vieną paną, kad vienintelį kartą buvo išsigandus, kai metė į mane koinės ir tada panaudojo, nu, tipo tokia čia agresija pas mus buvo didžiausia per ginčą, žinai, ir tada apsisuko ir nuėjo. Aš esu žiauriai reidžinės ir varės biški baimės, nes aš tvarkiaus kažką. Pala, gerai, aš tik sekundę, o jeigu, pavyzdžiui, į koinės įdėt akmenis ir mesti į draugą, čia aš metu į akmenis ar koinį? Čia meti visgi akmenį, vis tiek. Visgi akmenį. Ja, efektas dėsis akmens. Aš esu reidžinės, atsimenu, čia dar prie skirybas virtuvį, nes aš paėmiau, ką aš paėmiau savo mikserio tą plasmasinį indelį, kur susidėti viską ir išslydu iš rankų ant žemės į staškį. Ir aš ten, blė, aš ten reikiau stipriai, reiktų, na, blė, kurva, nahui, iš alkūnį spintelės tvatinti pradėjau, nes iškryto iš rankų. A čia jau buvo tada? Ta fazė. Jo, čia, va, tik pradės buvau. Tai jo, ir tada tai biškį žiūrėjo keistai į mane, žinai, tu, nu, nėra, žinai, normalu, kai bahūras, kad iškryto indelis iš rankų tvatinti. Na, žinai, nedažnus atvejis. Pradėti tvatinti spintelės, žinai. Bet tu jai aiškinai, kad čia dėl šito. Kad čia pasipado viskas. Šitim, galim pat kerodyti. Kaip galim, nu taip galim, blėt pat. Jo, ne, tai čia daug ką gali reikšti, bet... Čia gali reikšti, kad tu homoseksualas. Jo, viskas. Bet čia baisi. Būtų keista, jeigu Emilis susirastų paną ir pagal ją tu supranti, kada Emilis ant prieskonio, kada ne. Tipo, pagal jos fizionomiją. Aš dabar iešku kačiokės. Aš dabar iešku kačiokės panos, blėt, milfinę radau, nu blėt, gal kačiokę rasiu, bet aš tikrai didelės iešku, nu tipo, aš jau čia nekalbu apie bikinį, čia aš jau taip, einu... Jeigu jis iki 8 kilo, nerašykit. Aš jo, jeigu iki 8 kilo esat liesų rumens, nerašykit, aš iešku, nu, kad pečiai būtų... Man jausi tada silpnesnis už ją, jeigu jinai tokia kačiokė bus. Bet kad stumtumėt mažiau negu aš, man surašykit parametrus, kiek tupėt, kiek keliat mirties trauką, kiek benčinat, gali arti būt manęs, bet nedaugiau, nes aš jau tada labai silpnai jausias jo, man bus Būtų... Jo, bendras hobis ir jau aš jau sakau, aš nekalbu apie bikinį kūnus, aš kalbu, kur jau pečiai nu visiškai jau užsilenkė, tricas kaip pas arklį, žinai, tas viskas matosi, gysla, žinai, barzda, žinai, tenai žandykulis, nahui. Tai neužseks, kad šiaip fitnessą mėgsta, tokias tai pisa nahui. Kaip... Ne pisa nahui, bet preferinčiau, kad galėtum 100 pristrukimų padaryti. Realiai, tu nori, kad pas jie būtų ne pečiai, du padėklai, kad va, tavo maistą nešiotų ant jų. O, pavyzdžiui, urzgė, tai viską tu urzgė? Jo. Kuo daugiau gyvūniškų garsų. Gerai, ar tu nieko prieš, kad tokia pana, nu, galimai dėl tų visų prieskonių gali turėti vyrišką balsą? Ir atrodo, kad jinai kvies tave, nu, tipo, pietauti. Emilė! Emilio! Ką, Emilio, kurva, ką šiandien? Tokį pagalbą. Kur tu žiūrėsi, tokį, Andriau, čia tu, tau draugėlis. Ne, blėta pagalvoja, gal viški baisis būtų, iš tikrųjų nejauk. Ne, nu tokia stiprinė, bet ne, fitneso merginas, nu gražias pasportavus, rūminim ir šiais. Gerai. Ne, bet tokio faino turėti, įsivaizduoja atvarai kažkokį bakonsą, ne, ir ne tu jo jinai tave ant pečių užsimeta ir iš viršaus, va tai, va tu. Mūsų ūgis sujungus būtų, į dar aukštą būtų galimai preferensas 2 metrai su viršu. Ne, nu tai blėt. Aš noriu ant tavęs su kopičiam lipti. Aš noriu kopičias ant nugaros stoti. Ne, nu tai su blėt žiauriai mėla, tarkim, pavyzdžiui, Emilis kažko nepasiekia, prieina pona taip. Jo, nu.
Taip uždėjo rankyčių, pakelė pasienį kažką. Jo, sloiniką negali atsukti. Visą rasalą išmaukė, nahai. Bet tik kokias kelias yra čia per visą Lietuvą. Jo, nėra Lietuvoje, tokių sunku, nėra Lietuvoje. Bet tu ryčią turi, tai davai jo. Davai, hebra, blem. Nepaėjo su milfais jo. Šiaip nežinau, kelintą kartą nepaina, jau man atrodo daug kartų yra prašyta kažkokia specifinės moters. Nereikia, kaip skelbim lentai. Aš labai, matai, per daug nišinius variantų susigalvo. Nėra tokių daug, žinai. Jo, blėt. Nėra daug. Kur tu kiek panų žinai, kurias tavi gali pakelti, kad pasimtum? Nu, kiek tokių tu, kiek esi sutikęs tokių per gyvenimą? Šiaip nei vieno. Aš žinoma, jie sporto salį visad būna, man atrodo, arba namie sporto salį, bet taip gatvėje aš nesutinku tokių. Jo, aš irgi kažkaip nesumatęs. Jo, parašy, nu gerai, jei jau, tu, blėt, dar reik vieną variantą iš karto atsargiai sugalvoti. Nu, jeigu jau jūsų neprašysit, tada kas dar galėtų būti? Kročia, paim kažkokį stambų vyrą, išsiusk į Tailandą ir grįžtau antrą porą. Geras. Visi keliai kas man, Iron Vitas jūs dabar į paketą, na? Barak, barak, pinys, kokot, kot, kot. Silikon, silikon. Ką, blėt, grįž Iron Vitautė, na? Ir jinai už dvi štukas dar pasidarius, iki popus prisiklyjavus ir biškį lūpus. Tačiai visas toks jėdė dar moteris. Su silikoniais papai. Ne, na. Ai, pizdom. Nereik man moteris iš visų. Nereik moteris? Nereik. Šiaip juokinga, kad tu per visą Lietuvą tiesiog pysi. Nu gerai, kebra, tu šią savaitę ieškau tokios moteris. Čia tokia didelė tavo. Ir žinai, atrodo, kad tu labai tau gerai su merginom sekas. Aš taip... Ne, va, tu nesmė, kad nesiseka, na, nieks neparašo. Ne, viskas yra skaičių žaidimas. Kiekvienas vyras iš esmės... Bandysiu ir išeis kažkada, ne? Jo, kiekvienas vyras, sakau, gali kažką gauti geriau. Čia kaip kazinkį, kažką praloži, kažkada milijoną pakelsi, vis tiek, ne? Jo. Kažkada išėjusi su tais maišais, blėt. Bus ir kem 5 metų milfė, ir, blėt, bus vyras. Ir toks iš top sporto, toksai, blėt, šiaip. Iš maišų ten kaukė. Let me out, honey. Oh, honey. I wanna fuck. Blė, čia kokia šizuha, nu nachui. Blė, jo, mes jau šizofreninam, tai jodai nachui. Nu, Tomašas atnešė tokia. Blė, jo. Pisa, jo. Blė, pakelė šizofrenijos. Man žinai, kas gaila draugės, kad jinai jau sugeria tą dalyką, mano prasta šiza jau nebestebina jūs. Nebestenkis labiau, taip jau pripratę. Kertelė, kertelė, mano nes. Gerai, čia labai. Kur, pavyzdžiui, būna kartais sėdėm ten prie bendro, ten su draugelį stalo, kažką, pavyzdžiui, paskui, jie taip žiūri tokio vakim, ai, jinai sėdė, va, šampas stalo. Lik nieko, nieko. Okay. Pirma prisibijo. O tavo panapysa šizas tokias? Ne. Šiaip ne. Kažkaip stengiasi, žinai, tvirtai koją laikyti. O ne, nepyksta, kad tu nori pasimylėti su garšu. Jo. Va šitas man įdomu. Kiek, ne, nu, tipo... Nes tu šitą darai jau laiko, ne, nu, mylėtis... aš jau pradedu galvoti, kad tikrai nori, žinok. Ne, mylėtis aš nenoriu, nu, bet nu, realiai, žiūrėk, jeigu tu pasirinki, tu nori pasirinkti geriausiai. Pažiūrėk į apyrankę, pažiūrėk ant apyrankės, kas parašyta. I love. Čia, blė, žinok. I love Arūnas Garšus. Rinkėčius. Man jis sako, jau du metus, kad išpratės. Ir rimtai išpratėjau. Tai čia, žinok, nedaryk taip. Jo per daug vizualizuoji, tai taps realybė. Tu paliksi savo merginą daug garšus. Taip. Tai aš nenoriu, sako, aš nenoriu būti su juo. Aš nenoriu ten, žinai, potencialiai gimdyti vaikų jam, jeigu tai įmanoma būtų. Blė, aš noriu pasilaikyti su Tomo žurnalo išlenda. Tai kas galėtum draugauti su tokia? Kas per abominaciją? Tokia pana geriausia. Blemba, bičas stiprus, jukrus, karys, komikas. Vapšie, dam ketvirtų metų bus ant žmonės viršelį. Blemba turi. Blemba turi. Ir jiems 24 metai. No. Ir jiems 24 metai. Ne, 24 pasirodo. Tai nori pasilažyti, ko galima. Pažiūrėjau neseniai garsų nu, gimimo datą. Jis 2-5 gimimo. Tai kiek čia myra? 14 jam. Ok, blemba, tai aš pedofilas gavus. Ai, tu myli vaiką, myli berniuką. Eik, tu kirk, ne. Tu mažas profilo berniuką. Eik, nusuk, va taip va dabar vaikus. Ola. Armagedon, sonečni, pedofili. Bosk, rimtai reikės pasą paprašyti, aš nežinau, gal vapšiai jokios kariuomenės nėra. Garšva pirmoji klasė dabar. Žiauriai subrendęs anksti. Čia kas būna, kai metangė nuo 9 pradėdė ryti. Jisgi kūra prie tos, blėt, rodaminai, ten prie to paukštyno užaugęs, ten tos gerai, bet... hormonus pasivandeni, tam hormonai, tie hormonai jau čia yra, ten to paukštyno, ten vištas kom pumpuoja. Blėt, dar dalykas, karo čia viskas. Nuo rytojaus jau, karo čia nuo rytojaus, nebegiriu vandens iš krano,
griežtai nebegeriu iš krano ir jums linkiu nebegerti. Kloras blogai. Pamatysit. Nu, jums pizda bus. Maks 2 metai. Nebegeriu vandens iš krano, mėsos, nebepirksiu jokių didmeninių prekybos tinklų, pirksiu tik iš ūkininko grass-fed mėsą. Gerai, čia gerai. Pirk iš ūkininko, paremk smulkų verslą. Kiaušinius irgi pirksiu tik iš ūkininkų, pieną tik iš ūkininkų, nes visas tas, ką jūs matote. Dabar ir mačiau meriai, kai praėjau šalia, jis meriai ten kažką savo dedas į krepšį. Kas ten merė? Parduotuvė. Labai brangiai jaučia, ne? Ne, labai pigiai. Nu, ten vištos, labai... 500 gramų vištos, nu, tai galim palyginti. Kaimynystės, kaimyninės šalies parduotuvė. Rusijos? Galimai. Ai, Rusijos parduotuvė buvo? Jo, aš žinau, matau. Vahui. Anksčiau, tada, kai buvo tas visas, taip, ale burbulas, nu, kai burbulas suvėda, ir aš sakau, myli, mes negalim čia stoti, sako, čia mano mėgstamiausia degalinė. Ako, aš turiu, žiūrėk, kokią nuotrauką turiu, ir čia Putinas, o taip pas... Su Putina, vėl... Ne, aš tau sakau, aš sakau, Emilį negalima žmonės pamatys, sakau, galima, čia... Nedariau, tai Emilis Jokubas važinė su paltu, kur yra įsiūta tokio dydžio Vladimiro. Jo. Ir kartais pasižiūri tokio pamatuoja. Tai tu dėl to jis pradėjo sportuoti, nes jis negalėjo, žinai, jis norėjo kuo didesnį portretą ten padaryti nuotrauką, tai turi būti platesnė striukė. Bledžiai. O tu negali kūdas vaikščia su tokia dydžio striukė, žinai, nu keistai atrodo. Ir dėl to jis pradėjo sportuoti ir tai va daro. Jis degalinį atvaro, sako, tipo, jau klausi, ten kažkai rusiškai pradeda kalbėti, aš kai gal nesuprantu. Ir jis po to išsiema, va, čia prie Putino voką tokią storumą, sako, piridaitį direktorų. Ir va tai va. Ir jie ta... Ką tai čia, aš turiu bendrų reikalų su Vijados Dyriku, su ponu Vijado. Ne, apie tą aš supratau direktorių, tu kalbėjo apie tą. Apie Dievą? Aukščiausiai. Ne, apie tą. Putiną? Jo. Perdada pinigus, tai moka pinigus Putiną. Ja, labai reali istorija. Aš Vilnius Elektrėnai sustojime, sustoju Vijadui ir duodu voką, kad perdotų Putinui. Neįmanoma. Jis perdada, žinai, kurioje, ne visose. Jūs matėte, kur gaivarai į Panevežį ir prie Šiaulių, ten yra prie Heso, tokia didžiulė, kur yra tipo kavyje. Gerai, mes kažkada atvažiavom, aš sakau, kad čia yra Vijado štabas. Jis ten yra realiai. Milžiniškas pastatas. Žino tokį informaciją. Tai vat būtent. Jis sako, žinai... Tu rusų agentas, jis iš kur žinai, kad Vijados štabas, blėt, prie Panevežė yra. Nes jis taip pasako, žinai, kas čia slepiasi? Ponas P. Jie nezinai ničivo. Čia jis mums taip sako, aš to sakau. Bre, žinai, kas, Emilia, žinai, kaip reikia padaryti metam monetą, ne, jeigu atsiverčia aš herbas... Aš nebenoriu šitą bitą daryti, kurą mane dabar žinai, bet ne, pasikusiu. Jūs jau sakot, kad tiesa yra, kad aš Rusijos šnipas, tu durnas, nako. Ne, jokau. Čia kurą baisiau negu aptibėta reklamą. Jis kurą, man neleidžia šitą daryti, ne, man neleidžia šitą daryti, o gali mane Rusijos šnipą daryti, blėt, pašol nakui, tada aš visu ir tokis, nakui, ir va tokis. Mes šitą visą nedarom dėl vaikų. An vaikų nedarom. Ar būt vaikžydysia. Vaikžydysia. O kad tu paduodi Rusijai pinigus, čia yra direktor jokinga. Pridal. Jokinga čia yra. Žiūrėk, metam, karočiai, reiks sugadėl kažko susilažinti. Bet aš tikiuosi žmonės. Jeigu tu prapysi, ane, tu pysi Putino fotkė čia tetruotė. Eik tu. Davai. Blėt, nu čia. An bairio. Nu, davai, nu, bet čia geras bitas. Net darau, žinokit, taip, aš nemyliu, nepalaikau Rusijos. Ir aš tikiuosi, kad visi mūsų klausytojai, ypač Ecka Padvalas, aš tikiuosi, kad tu suprasi, kad čia yra bitas, kad čia yra daromas bairis. Reikia, kad... tu gali padaryti. Tu gali padaryti Putino fotkę, ne? Ir kai rusai atvarys, gali parodyti, kad turi. Kad neapis... Ir kas jie atsakys, o, maladėts. Maladėts, ir paleis. Nekam nienakui. Būti. Ne, tai tu parodai ir jie tada tai parodo. Ir jos visi turi, ir jas pažįstat vienas kitą. Ai, ne. Aš jį buvo jėkinga, bet nebedaryk taip. Viskas, pasiekim. Jo, pasiekim. Jokių vokų. Galim palikti dar šitą kartą, nekirpam, bet tipo... Bet jo, nu čia jau Tomašai, nu žinai, blėt, nu, juokas jo, kai žinai, bet nu, 10 minučių sakyt, kad aš Rusijos šnipas esu, nu čia jau... Pala, aš tik pasakiau... Čia rimti kaltinimai yra, aš tu taip pasakysiu, aš tave net galėčiau, teisiškai galėčiau tave paduoti teismą už šmeištą, man. Aš tave pasodinsiu, Lenkas, kur, va. Pagresyviai. Būtent tai, ką darytų rusų šnipas absoliučiai grasintais. No. Kas nemėgsta Lenko dabar labiausiai? No, tai va, dėl to ant manęs ir polė, ne? Kokį dabar paktą pasirašysi su draugeliais? Blet, Emilio ir Ribbentrovo paktą. Aha, po meniu pamaikščias. Žinai, kas yra? Žiauriai sunku suvardyti iš tokią bitą. Aš nežinau, kur eit. Aš ne. Tai į AI nori parašyti.
žinai, kas yra, čia yra neįmanomas. Aš nežinau, kaip iš tokį išėjo. Mačiau, kad tu toksai pradėjai daryti, na, jums yra mesti labai rimti kaltinimai. Tipo, kad čia bairis, kad kaltinimai, bet čia neįmanoma išėjti. Aš nežinau, kaip išėjti. Emilis bet... Jokūbas nėra Rusijos agentas. Gerai, bet, dabar... bet čia buvo simuliacija, pažaidėjai KGB šnipą. Tipo, tipo nu, va toks jausmas yra, kaip prigaudo šnipus, realiai, realybėj. Va. Kai tave, tu turi visada turėti autų kažkokių. Ir dabar tau nebeliko autų, ir dabar įsivaizduok, tu iš tikrųjų būtum šnipas kažkur Amerikoje, tai viskas, na, kontrolinis šūvis į galvą tau. Tai kad aš šnipinėtum Lietuvai. Nu, tipo, kad... Jo. Aš lietuvių šnipas galėčiau būti. Nu, tai matai, neįsivertėjai. Jo. Iš rūsų neįsivarčiau, iš lietuvių išvartyčiau. Bet dabar tu esi, būtum sitok Rusijai, iš tikrųjų jo. Lietuvis, dirbi Lietuvai, jo. Ir jie sužino, kad tu nesi rūsas, ir tu toks... aš paklausiu lietuviškai, ne? Jo. Tu toks, kad rusiškai klausiu. Jo. Ir tu man atsakyk rusiškai, no. Gerai? Gerai, Emilė, jūs... Buvo sužinota, kad jūs esate agentas. Jūs esate agentas. Lygos padės... Яруський, блядь. Я из Владивостока, я живу на Владивостоке. Да ты раш. 10 лет. Моя папа работает на фабрику, блядь. Моя мать работает на кондитерию, блядь. Да ты рафотки, присяса совайте с рифе. Это моя пусть брики. Да нет, тогда жоче пусть брики. Пусть братанчики, блядь, помоги. Господи, блядь, да. Кукем адреса гивянат, кейп, пасакики сау кеймина. Папасакит апе ее дена. Моя кеймина. Это на Владивостоке Виктор Баликов. Это на русский боже. А, ну, да, да. Я знаю так, да. Блядь, я кинга, надо. Иса, я кинга. Tai tu nesi, ne, rusų? Ne, aš nesu hebra, blėt. Gerai, išsipirkai, su šito bitu išsipirkai. Išsipirkau, tikrai, na. Blėt, taip tikinu rusus. Rusus tai žiauriai tikinu. Bet pridavė kitą už tą atvietą. Ne, jis pasakė savo. Jo, blėt, ne, sorry, kad, jo, kad Viktor, kad pridautą. Bet čia išgalvotam scenarijų, žinai. Aš realybį tikras nepriduoju. Dabar tu vartykis. Tu jeigu ant bairį priduoti, tai tikrai priduosi. Jeigu jis jūdės, jau užsiskirti. Iš karto toks, Viktor Paliko, Viktor Paliko. Double agent. Ne, Viktor, baigti. Ne, kad čia nesakau, kad... Baigti, sakėjai tam tą Viktorą. Ne, ne, tai aš noriu Viktoras nėra. Kad net nesakau, kad jis kažkoks yra. Jis į normalus žmogus lietuvis. Čia išgalvotam scenarijui. Aš jį padariau rusų šnipu. Ir kad pridaviau jį, kaip kolega savo, bet aš neįpriduočiu. Net ir būtum nepriduočiu. Čia duonas, blė. A ne, kaip, kad tik rusai žengs į Lietuvą ir rusai... Viktor Palikov! Kad šauksi, kad Viktor pajūda. Nu, blė, jis piks po to, nachui. Nemėgsta ir taip kur. Blė, jo, žiauriai pisigui, tik rusams šauksi, kad Viktor Palikov. Ne, ir šiaip, sakau, blė, čia nėra kur, normalus žmogus lietuvis, nachui. Čia išgalvotam scenarijui, blė, čia realiai Antanas kaltas. Iššūkį iš manęs tą, blė, priduoti kažką. Pirmi variantai kažkokį galvą, tai Henry Mečia, Antoni Kislek arba Viktor Balikov. Na, jis sako, kad Viktor Balikov. Kaip tu nuo pirmo nuslydai iki trečio? Kažkaip nuležuvė gyvena. Ne, nekes manęs, na, aš nenoriu prieš, na, aš taip dėl prieš, turi pusę Lietuvos nekenčia manęs, na. Šiaip jau tai. Psta, 9% Lietuvos nemėgsta. 9-8 kažkur, nes vėlgi ta taisyklė, kad kas savęs nefollowina, yra krysos ir nekenčia tavęs. Nesakiau, kad krysos. Nesakiau, kad skiau tie, kas kėdinų piso krysos yra. O kad mano, kas manęs neiska krysos, nėra krysos, normalus žmonės, lietuvina. Normalus jo. Jo. Mm-hmm. Dar noriu dainą paminuoti vieną. Na, na. Aš labai myliu Lietuvą. Ir aš tikrai myliu Lietuvą. Ir aš tikrai myliu Lietuvą. Ar mylit ją jūs? Ar mylit ją jūs? Ir mes tikrai, vis vieną metą. Ir mes... Padainuok, dabar, ne, bet padainuok visą dainą, jeigu tikras lietuvės esi. Nebežinau. Nebežinau daugiau žodžių. Taip ką, vėl vieną, na, kai čia pridavinės.
Jis dar visą laiką įsivaizduoja, kai varom jį apšilyt, grasina ypač mane. Arba, vat, blėt, garšų, sako, pristatysiu kaip Lietuvos didžiausia nekentėja, Putino mylėtoja, Rusijos gerbėja. Ir šiaip, jeigu aš jo tipa neprilaikyčiau, jis visus pasiūstų nachui nuo scenos. Taigi šiltais plojimais, pasiteikit. Tomas Rinkėvičius. Aš darau šitą. Va, tai, va. Dabar jūs, man žiūrėjau, jauku buvo, nes jūs man dabar tą patį padarė. Aš prieš kiekvieną, gali paliūdyti. Aš visada gazdinu ir įrlas kovą. Statysiu kaip Rusijos mylėtoj ant sieną. Tu ant tiek padarai raumenis Tomašo žauginį, kad jam reikia lip po to, kai pristato kaip Rusijos mylėtoj. Nes ne visi supranta. Kiti nesupranta. Bet aš jų nepristatau taip. Aš tik gazdinu vis. Kad tai padarys. Kad padarys. Ai, kaip pristato. Mane dabar visą laiką pristato garšvą kaip tipo, le, kažkokį tai blogą vaikė. Tipo kalinį tokį, žinai, maroziuko. O mane pristato kaip bomžą. Sako, šitą galit matyt, kad renka butelis pasistrajonė. Va taip. Nu, vat nuėjom nelabai, ne per toliausią kelią. Jo, garšo kaip recidivista pristatu. Žmogžudžio veido savininkas, galimai recidivistas. Arūnas Garšva. Iš manęs jokės, ne iš to. Jokės jo. O mane pristato jie kaip 105 kg lieso raumens. Emilis Jekūvas. Aš esu Simoną kaip vatniką pristatęs. Aš sakiau, dabar ant senų Simis Z. Zynės vatnikas. Eik, tu nahui tu tai padarėjai, blėt. Blėt, čia žiūrėjau. Bairis, nahui, paėkau. Ir supranti, žmogus ruoštas tus bairius atvarai. Ir toks, pff, nu ką, man dabar kažką pasakyti labai. Ne, mes jam sakėm, kad tai bus irgi. Ai, okay, jo, čia dalykas, jo. Jo, jo, jeigu pasirašyti, tai jo. Jo. Aš visai sakau dabar, kad kaip ir satau, kad yra Hebra šitas žiaurų žmogus yra. Dabar kas čia lyps, ant scenas yra pats žiauriausias komikas. Jį visi vadina naujoj mandų stogum. Pasitikėt, tai yra Andrei Bulbenkov. Impersonacijų meistras. ir Bulbenkovas. Bet gerai, išsilifina. Ble, bet dabar jo nebedarysiu, žinok, va šitą man darėt, kaip sakant. Nepatiko, ne? Pajutė ja, empatiją dabar. Ir tu nakui tave daro rūsų šnypų, čia jauviausias dalykas. Reikia dar kažkas sugalvoti atsaką, kai sako, pašukuok mane. Visą laiką sako, pašukuokit mane. Jo, ir liepi šukuoti mane. Čia ja. Dalykas. Irgi ne, bet neliep šukuoti. Jo, nebeliep šukuoti. Bet ne, ne, jūs man liepti, jūs šukuot man pochų. Aš nei kartą nedariau, žinau, pas mus, jeigu mes lenkai šukuojam, atima galimybę grįžti lenkį. Aha, tu nebegali. Jeigu šukuoja kitą vyrą, ypač lietuvį, nu, taip, tu negali grįžti atgal. Okay. O nebūna, kad kišeniais ištraukia ir liepia įsikipti. Blemba, šito dar ne. Nedarau. Šito dar ne. Mantana šitą liepia daryti. Dar liepdavo seniau. Liepdavo? Aš rodžiau prie... Liepdavo į kalakį. Bet šiaip kūl atrodo, tu žinai, prie tavęs va toks 110 kilo emilis, kuris va laiko va taip iš kišenį. Ne, būt per daug pažeminęs, aš emilį mylę. Aš gal anksčiau, kai nemėgdavau dar jo stipriai, taip darydavau, bet dabar aš myliu ir tikrai jis manai draugas ir gyvenimą taip nedaryčiau jam. Bet šitėl byto cool būtų, įsivaizduoju, įsimėti, va tai kokį... Ne, ne, aš jis relaitų blantanas taip nedaro. Okei, okei. Aš kur, aš žinok, esu vienas geriausių žmonių Lietuvai. Ja, bet dar, George, tai va kiekvieną temą... Tai, ką geri žmonės sako. Jo, jo. Šitam epizode kiekvieną temą turėjo moralą. Ten lošimai neloškit, ten moterį nemuškit. Mhm. Dabar šitas moralas yra, nedarykit žmonių ambairio, kad jie yra rūsų šnipai. Žiauri nemalonu. Mhm. Aš dviem darytų seniau, dabar gau savo vaistą, žiauri nemalonu, eina nachui. Nežinai, kaip įsivartyti, man keliu turėjau klupėti Viktorą davinėt. Ir Viktorą nebesakysiu, kad jis yra... Atsiprašyk, Viktorą. Atsiprašau irgi, kad sakydau, kad tevinės išdavykas. Ja. Va. Sakyk, aš nebesakysiu, kad tu esi devynis išdavykas. Tai ant kameras. Prieš visą Lietuvą. Jo. O celofano irgi gaila dabar, nes irgi visi rusų šnipų vadina. Bet iš tikrai yra jaučiu, ne? Jis iš tikrai yra. Aš jaučiu, jo, buvo pastebėtas su mašina su Baltarusijos numeriais. Aš manau, žinok, celofanas galimai užsukęs kažką yra. Nu jo, aš esu praeičiai įstikinęs. Įstikinęs, kad jis nuskaltimus daro kažkokius. Bet aš nieko daugiau negaliu pasakyti, žinai. Yeah. Aš irgi negaliu pasirašyti su Emiliu ir Ribbentropo. Negali išduoti savo. Jau. Gerai, sėskis. Aš to, blė... Čia man duodė, ar... Čia man duodė, blėt, ačiū. Mazgas ten. Oi, tu nahu, jo, bet gal čia raumuo. Ne, tu jo kau, čia inkstas, ane? Gali pažiūrėti pamaikę. Ne, žiūrėk. What the fuck, tavo išorėje inkstai? Tiek tik pažiūrėsiu nugarą, tai viskas. Nugarą, blė, ne, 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 pažiūrėsiu tą. Bet nu kamerą, kad... Ai, tu, na, pasitsi. O kodėl tavo inkstai iš nugaras lenda? Blė, gal nesuprasiu, žinok, tu gal kur redaktorį parašy kažkokiam. Nu fotkim nugarą, įmesk. O čia normalu, jeigu gali iš išorės paimti inkstai ranką? Ar ne? Prokėlė. Čia normalu.
Čia gal nugimimo man tai labai, čia gal nebūtų. Ne, ne, čia viskas gerai yra, mylio. Nieko. Pakomentuokit, ar esat, kad nors iš išorės galėjo pasikasyti inkstą savo. Bet čia, nu, brečia, tu kur, ten raumuo yra. Gal raumuo? Ten raumuo. Jo, tu nauji raumenys atsirando. Jo, jo. Tu, blemba, tu valgai tokių preparatų, kurie, nu, tau tiesiog, nu, kaip per, kai drakonų kovas, žinai, kai kitą stadiją eina ir taip, ja, blėt, raumenys, taip pas, nu, irgi, tu. O, naujas raumenys. Iš tikrųjų, drakonų kovas. Jis tiesiog, aš super sajanas ir šitą darydavau. Kas dar tėmas. Ai, mes kalbėjom, bandėm šią žaidimą, supratom, kad neina įsivartyti. Įsivartyti iš rūsų šnyvą, neįmanoma. Bet ką gali patiltų kišti? Pabandyk. Patraku pabandyk. Patraku, patraku. Rūsų šnypas. Ne. Nu, tai būtent tą patį darė. Tą patį, ką rūsų šnypas sakė. Tu meluoji, tą ką šnypas sakytų. Tu įrodi, kad nesi šnypas rūsų, įrodik. O, galiu parodyti, nu, ID kortelę. O galvoj, sunku Putinui sufeikin, nakui, parašyti Lietuaniją, man tas patarakas. Parodyk tą feiką, pažiūrėk, kaip feik kortelė atrodo. Jo. Tai jis atrodys realistiškai. Tai, atrodys realistiškai. Bet kas gali pasidaryti feik tą kortelę, nakui? Lai, ten feik, net netrauktas kortelė. Net netrauk, aš tau jau kerpa kiaušus, nakui. Įrodi, kad nesi šnipas. Įrodi, kad nesi šnipas, nakui. Aš jau pšš, pšš. Jau kaitų. Jau lempa jau. Jau vyrys. Nu, aš vis tiek, tipo, nu, pasas, ID kortelė. Nu, tai gerai pasas, nu, tai gal feikinis pasas. Pasiemi pinigėlį, pas turi tuos. Ne, tada nežinau, žinokit, bet aš ne šnipas, nu, tipo, aš. Nu, tai tu šnipas, bet aš. Mums šaltiniai pasakė, kad tu durnas šnipas, būt, aš tikrai, žinok. Nu, kas tu kur per durnas, bro? Kiaušus prisikabinsiu, va taip. Jo. Nu, tai blagai, nes. Aš tavo pimpalą čia prisikabinsiu. Gerai, žiūrėk, dabar aš. Dabar neįmanoma, ne? Neįmanoma, patrakiai. Nu, jo, aš, tipo, kaip šnipas, jei būčiau šnipas, gal biškiai pagalvo. Dar sakytų šnipas. Čia būtent tai, ką sakytų šnipas. Absoliučiai. Tu šnipas. Tu esi rusų šnipas. Aš esu rusų šnipas. Pat jau nebegyvas, aš jau nukau. Šnipas. Aš rusų šnipas. Kas čia? Aš nebūsiu rusų šnipas. Aš nesveikas. What the fuck, kas čia per lygonis. Ir viską. Le, gerai, įsivartas. Va, koks čia yra, aš tikrųjus, va. Bet tai nėra visat, kai nori būti nepakaltinamu, apsimėti nuo nesveiko. Jo, suka, tu feikinai, pideraistė, va. Aš nesveikinu. Tu feikinai. Jisai nori sėst trumpiau, kad iš psichūšinį. Ei, aš nesveikinau. Nu, aš nesveikinau, va. Aš tikrai. Aš esu durnas. Nu, bet tai rodik, nu, aš netikiu, vis tiek tu apsimeti. Tu apsimeti. Kas? Aš ką metu tą pataikau? Nu, gerai, čia Tarzanas. O gal Tarzanas yra Tarzanas? Gerai, Tomas, tu gali išsi... Tu bandam. Rusų šnipas. Rusų šnipas. Tai nie. Nie. Aš tai... Aš jam tikiu. Čia aš tikiu. Aš tikiu. Tikiu. Ja. Labai ramus veidas. Blet, nu, bet kodėl per ramus? Atrodo, kad per daug ramus. Jeigu normalų žmogų apkaltini, kad jis yra šnipas, jis išsigastų. Jam toj kiaušų skirsiu. O aš tau pasakiau, kad aš tau kiaušų skirsiu. Aš paklausiu, ar tu nori, kad tau kiaušų. Ir tu pasakiai, ne. Aiškia, tu. Pas mane piniginė yra HD auto kortelė. Ką čia reiškia? Čia automobilių plovyklą, savitarną. Nu, kas šnipai mašiną galvoje neplauna? Šnipai ir miega ir valgo, blėt, relatable šnipai ir atsipalinas valgo. Vienintelis dalykas, kaip galim įsivardyti šitą, yra pasimti medų ir toksai, aš myliu Lietuvą. Ir bučiuoti. Medų mėgsta rusiškas meškas. Blėt. Čia jo, prakas ir matas. Gerai. Lietuva tėvynė. Tu nusitavau rusų šnipus, blėt. Gimna per 10 minučių gali išmokti. Ne. Žinai ką? Aš irgi, blėt. Simpson, aš galiu, aš žinau Simpsonu. Welcome to Quickie Mart. Rusai nežino šitą. Boom, aš žinau lietuviškus referensus. Ką Lietuvoje yra matę? Čia labai gilus referensai. Paklausk, iš ką labai lietuviško. Ką tik mes lietuviai žinotume. Ja, gerai. Alaus danguje? Nėra. Ble, bet čia... Bet čia international daino. Jeigu aš būčiau šnipas, pirmas dalykas mano ryzer, čia būtų žvagulis. Pirmoje vietoje. Gerai, bet pasakai, ar aš galiu visą gyvenimą visas lietuviškas dainas mokėti? Čia reikia būti lietuviu. Pasakai, koja daina. Bet kokia? Delfinai. Delfinai? Klasika visiška. Ne, ne, palap. Kokia daina? Ne, tai kokia daina? Gerai, nors... Tai delfinai grupė. Paniniok, kokia nors daina DJ Giovanni? Nepilnametę padariau. Čia DJ Dalgis. Jo. O palap, čia kas? Giovanni. Ai, Giovanni, tai nėra. Ai, Giovanni nesuklausęs. Neįmanoma. Giovannis visur yra. Gerai, lietuviai žino, kad Giovannis visur yra. O kokią dainą pavadino? Jūs paniniokit. Ne, tai mes į tardytą. Jo, aš tardytą. Jis negali dirbti. Jis bando tą patį. Kad aš už klauną tau, blė? Gerai, kitą dainą, dar vieną dainą. Arba serialą, arba filmą. Ne, jau pjaunam kiaušai. Kažkas. Moteris meluoja geriau jokingiausias veikėjas. Lietuvai? Jo. Ja.
Robertėlis man Šapranausko. Jo advokatas Šapranauskas man labai patikdo. Jis turėjo vieną bairį, kodėl prokurorai sodybas, kodėl su prokurorai sodybas jis nusiperka, čia... nes mėgsta sodint. Bet jeigu tu, vis, bet na, tu būtum rusų šnipas, įsijungtų moteris melogiją, jau ką tu tikrai jungtumės, nes populiariausias Lietuvos buvo serialas. Tu žiūrėtum jį, tu vis tiek jau išmokęs lietuvių kalbasi ir tau pačiam kaip rusų šnipui. Bet aš tu negaliu jungtum, žinoti visų dainų. Tu žiūrėtum Robertėlio vietą ir toksai Robertyčiskoje kurva, prikol, blėt. Tau pačiam būtų jėkinga. Tu dėl to ir pasakyti. Aš negaliu visą gyvenimą, suprantyt, aš galiu nuo nulio metų tu iki dabar. Tu nežinai kaip rusų šnipus ruošia. O taip Poleckiai, nu, užauginti nuo vaikystės. Išlenda kūdikis iš pizdos, jam jau, blėt, žvagalio kompaktų su burna grūda nachui. Rusų šnipai nuo gimimo ruošiam yra. Jie mokinami, jie auginami kaip lietuviai. Kad yra vienas bičiukas, Rusijai kažkur kaime, jam sukurta absoliučiai visą lietuvą. Jo, pasiprihatos, pritvarto, čiliak, čiliakas yra, metėlis yra. Gerai, žiūrėk, bet mano tėvas buvo multimilionierius. Nu ir kas? Nu, tai jisai negalėjo būti... Tai kaip, aš negalėjo, mano, aš buvau nuo pat... Oligarchas? Bet tu sakai, kad tu niekad nepritapai šeimoj, kad tavo mylėdavo... Yra, yra fotkės, kur aš vaikas 7 metų savo šeimą. Tavo sesės, kad labiau mylėjo negu tave. Tai tu tokia jodoja vis, tu sakai, gerai, manęs nemyli šeima, aš nemylėsiu Lietuvos, nachui. Yeah. Ir ką tada darai? Tada varai Vladivostoką, dedi kompaktą žvagalio nachui ir įsimintinai klausai, blėt, moteris mėlo geriau nachui. Be vaizdo, nes tais lakiais teliku nebūtų. Ne, tai iš lietuvis, tai mano tėvas lietuvis. Šimtų. Koks skirtumas, blė, tavo tėvas, kad ir čiurka galėtų būti man paibati. Nėra rusų šnipai. Net leidžia tave nuo to, kad tu šnipas gali būti, nachui. Ir jo, ir tu tiesiog rusų šnipai nėra, kad užaugi Lietuvoj, bet žiauriai myli Rusiją. Na, ir tu užaugai su visu, nu kaip lietuvis užaugai, gerai, tu tiesiog labai myli Putiną. Aš nuo vaikystės jau bifinu su rusų komentatoriais. Nuo 14-13 metų yra FB komentatoriais. Tai tavo čia vieša persona. Tai nuo 13 metų. Čia tavo kaukė. Tai aš esu nuo 13 metų auginamas šnipas. Nuo 7 metų. Net nėra 7 metų. Nuo vienerių metukų, aš to aiškinu, Antanai. Nuo vienerių metukų tu jau šnipuoji, blėt. Jo. Šnipiškis jau žaugai, nachui. Maša ir Medvedev žiūrėdavai. Škuro, gal rimtai šnipas, nachui. Tu gerai pagalvok, Antanai. Gal tu iš tikrųjų esi šnipas? Jo, pažiūrėk, jis spalvas jo treningo. Kur what the fuck, mėlyna, raudona, balta. Hebra, mes turim nugalėtoją. Prašau, Hebra, blėt, maldauju, nachui. Maldauju, prašau, blėt. Aš nusimauk, Maikė. Su, blėt. Nusimauk, Maikė. Lietuvis, nachui, esu subrėti durnas, aš kurio tikrai ne rusas, nachui. Gerai. Žiais, dvi maikės turi, jis buvo pasiruošęs šitam. Oi, viskas aišku. Jis turėjo dvi maikės specialiai. Jo, kas išėjojasi du outfitus? Gopnikas, gopnikas, aš ne rusas, esu tikrai. What the fuck, ksiem, kad trūksta, blė. Ne, aš rusas tikrai nesu, nu prisieks. Da. Jis įbanas ruskis, kurva. Pažiūrėk, jis net vaikšto. Rimtai, aš niekad nesupratau, kad jisai net vaikšto. Mes išėdavom į miestą, aš galvojau, dėl ko Antanas. Dabar pradės susirišti viskas. Ir da tavo daina mėgstamiausia, hard bass ta. Hard bass, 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 bass. Eta na Nike pacanai. Nu ką? Slušaju hard bass basai. Ne, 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 sušnipas aš jau ką. Gerai, Antanas. Ne, čia jau irgi nebedarom per giliai, blėt, nes dabar visi pizda dabar. Eik, čia. Blėt, tu šnipas, ta šnipas, aš šnipas, čia pizda mum visiem, nachu. Tai aš dabar tarp ruskių sėdžiu. Tu žinai, kas yra? Minėdas. Čia anekdotas, blėt, lenkasi trys rusai, nachu. Minėdas šnipas yra. Minėdas radžio. Du šnipai. Minėdas, bet minėdas yra, kaip tu rodi. Neįtarčiau, ne, ne, žinok, neįtarčiau. Nu, kur bičas, blė, 3 metų, 30 metų bahūras batų nemokau įsirišti. Nors gali būti ir, šnipas. Blėba, nu, jisai dirba maksimai krasininkui. Čia kelias. Nu, per didelis atsidavimas. Čia atsidavimas, apsipieš nuo 5 metų ginamas. Tai minėdas tikrai gali apsimest tokį. Jisai kalbės su sveikatos apsaugos ministro, aš dar su nieko nekalbėjau. Bet mes, vedžiai, mes kalbam apie Rusiją, mes dar nepagalvojam apie Kiniją. Kas yra tikra didžioji grėsmė. Vat minėdas kinų rusas. Tak. Kinų mongolas. Mongolas. Vat, kinų šnipas, tai tikrai gali būti. Nu, vat jau kinų šnipas pritemčiau priminėdą. Su pagaliu. O Radžis? Radžis romų šnipas. O čia romų valstybė? Rumunijos šnipas. Pavergė visas močiutės, nachui.
Teisingai. Ir visi tie pinigai plaukia į Rumunijos valstybę, vyriausybę. Dėl to jisai barako vieną kambario barakį gyvena. Nes visi pinigai už pardavimus ir kompaktus ir koncertus eina į Rumuniją, nachui. O žinai, kas Rumunijoje gyvena? Andrew Tate'as. Ir žinai, kas Radži dirbo su Andrew Tate'u kartu. Žinai, kas yra, man patinka, kad šitas visas bitas prasidėjo nuo to, kad Tomašas atrodo kaip Lenko agentas. Jo. Ir mes dabar visai kalbam, kas yra kieno agentas. Ir Tomašas, jeigu realiai yra agentas, jis yra toksai, nu, nachui. Pričiau pamanė. Ble, jo. Bet dabar džiaugias, galvoju, toks, kasda, jie patys išprotėjo. Dabar visi jie patys galvoja, kad ješnipai yra iš tikro. Jo, jo, legendinizavom visiškai Tomašą. Tai tom... tik išėjus su jumis, žinai, pitakį susidaužom, tai išeinu į lauk. Visą laitį pat kreplėnyje. O, jeigu tu... Aš, jo, aš nesuprantu. Aš nesuprantu. Aš irgi net nesupratau. La, kas čia kūra vyksta, nachui? A mes kur išpratėjom? Vėdėm vizioriam vizizikom į žuravlį. Pečialina prilietaja. Jo, blėt, aš kai moku rusiškai. What the fuck? Poemas rusiškai moki. Oik tu, na. Nes aš tai nemoku, aš tai moku tik tais vienintelį dalyką, tai yra Lietuva, tėvynė mūsų. Papirvėt. Papirvėt. What? Kas čia kur vyksta, nacho? Gal per daug jau mes šešnekam apie tą Rusiją? Ja, ja. Pagalvėt. Pagalvėt. Jets, blėt. Ką normalaus, jo. Ką normalaus, nacho. Kas valgyt buvo pusryčiam pas... Ką jo, ką valgo tokie kaip tu? Jo, okay. Tokie kaip aš? Jo. Kas suranda, tai ir valgo. Va. Pas mane tiek. Tos du tarakonus. To, jo, jo. Ką valgo tavo gymio piliečiai? Fleki. Jo, jo kur savo kreivingus lenkiškus tu pamalonini jo. Lietuvoj? Blemba, niekur. Niekur? Man, ne, aš ir nelabai didelis gerbėjas lietuviško maisto. O, šnipas. Bet čia dabar jau, žinok, jau eisim pastovį jau čia šitą. Dabar nebegalėsim išmesti iš galvos. Tik kažką pasakys iš karto. Inspiracijos. Ble, bet šiaip tardytojų, kaip smagu būt, kaip tardytojas norėčiau būt. Aš dabar tik galvoju, kaip aš tardyčiau. Ai, tu na, gali ir kiaušus kirpti, gali nagus lūpti. Ir gali dar pasakot, ką su kiaušais veiks. Jo. Gali kišti tuos elektrodus prikabinti, purti su elektrą, kaip nori kankinį, nachui. Tas žmogus galimai net nekaltas yra. Tu nežinai, pochų nužudysi, nu tai ką, blėti. Aš tai jokavimą, tai gerai neprikolo, bet tau tai prikolo žiūriu visai. Ne. Ne, esu gerai, kai karas ateis greitai būti tardytojas. Aš būsiu ta, oi, aš kaip tardysiu, pizda. Oi, man kokie visi tartini bus. Aš paranoikas būsiu. Aš būsiu paranoikas. Nu, ironik. Ar esi agentas? Jis visi žino vieną atmasę. Jis sakė, aš ne agentas. Nes bet kokią močiutę sutiksi. Visi pusi išmokė, kad čia yra vienintelis atakas. Ai, tu nach, jo, aš kaip įtarinėsiu visus merdą, tai net. Visiškai, tiesiog maksimui pirksiu faršą, blė, ten kokią nors pardavėją, sakysiu, tu nešini. Ir iškart skalpą pjaunė. Nes atskinė. Jo, tai ką valgi pusryčių? Ką valgi? Šeiką. Protein šeiką, nes aš tingiu daryt maistą ir aplamai labai retai gaminu. Šiaip ne tai, kad retai, aš niekada negaminu. O užtenka protein šeiką? Nu, aš ten įsimėtų bananą, avižas. Instant oatsai, proteinas, taip kaip aš tą patį. Nieko ruošti reikia, čia kaip aš tą patį. Aš tą patį valgiu, čia skanu? Žiauri skanu. Ir žiauri greitą, per 3 minutės padarai. Oi, bet kad būtų sveika daug kalorijų, valgyk šitą. Ne, tai aš dėl to, aš kadangi tingiu rindus plauti, to šeiko ir geriu iš karto protein šeiką, aš nepersipilu į stiklinį. Aš dar galvoju, gal tavo motina irgi rusų šnipas, nesitartina tokia. Ei, va, motinas tai nekiškna. Jo. Apie, bet ką tik ne apie mamą, blemba. Ką pasakytų rusų visiškai. Aš jos fiziškai neliečiu. Bet motinas irgi žiūri sunku išvartyti, labai sunku. Tavo motina rusų šnipė ir žiūri sunku išvartyti, ne? Mano motina, jinai savotiška moteris yra, jinai šventa moteris yra, gydo žmonės ir aš tikrai, nu... Gydo tai plaunas smegenis. Ne, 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 jinai nėra tikrai, nėra tikrai. Žinigis dar taip... Bet kodėl, o nėra taip, kad, pavyzdžiui, jinai pasia... Man labai... tėvas to labiau, nes jis yra grafas Grivaila, na, čia yra pirmasis lietuvis praktiškai. Jis pasikeitė pavardę tada. Ne, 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 nepasikeitė, nepasikeitė. Nes keista pas tavo mama tokia šukosnė, žinai, kaip tipo tokio panašu į kariškio šalmą. Tai gal jinai po šukuosnė šalmą. Man duchinė, kad ten kaip šalmą turi, kad ten apsikirpo kaip su šalmu. Ne, čia gražiai. Kur ahujėl, tu vapšė plikas, pėdikas esi, na. Tu vapšė šūdas, blėt. Su šalmą neturi, tavi iškart į galvą nušautų, blėt. Ne, tai matai, tai aš dėl to ir ne šnipas. Blėt, rajonė, mama, bakūra mamai pasakytų. Tu durnas? Žie, ilgas. O kodėl bus ne tak... Ne, gražiu. Motinas galva. Motina raustina. Kaip šalmo, nachui. Motina raustina tiesiog, blėt. Aš ne raustina, aš skau, kad galimai. Nebuvo ne komplimentas. Tu čia komplimentas, tai gražiai atrodo, faina moterį. Saugu, nachui, saugu. Kas mes saugu? Plaukai iki kulkas. Saugi šikvesana. Nenustabda.
Nu ką jis šneka? Avarijai neužsimušė. Ne, baig, Tomašai. Lėtų kur palikęs pizdėtas po to solo išpratė, Tomašai. Padarė vieną solo stand-up, po nakui atvarė motinai mano spūdimą duodą. Tu man ne direktorius. Gerai, Tomašai, nakui. Tu jau per daug naglas, aš tave paleidžinu. Bet šiaip yra tas, kai negalim iš tavęs prikolinti, ne? Jokiai važiuoju su tavim. Prikolinti? Galima, taigi, blėt, aš tiesiog sakau. Ne, baigtų, tu buvai pavažiavęs. Pasiek yra sindromai ten realiai, taip, žinai, užimti vietą automobilį iš priekio, nes aš galo jam blogą ten pykinę ir dar kažką. Ojo jam kojos, Gilbertas sindromas. Tai yra viena jėkingiausia varia, ką aš esu gal girdėjęs, šiaip visai sakė, turi kažkoks sindromą. Aš negaliu per vidurį sėdėti, man Žiulio Vero sindromas yra. Tu ten bet netik kojas, to. Kai kojas. Ten reikia šimilio prašyti darbo sutartį, nes tu ne tik apšildai, tu kėdiniši, tu suflerinėši, tu stovaniši, tu muziką paleidi, kada reikia nuo kokios sekundės. Jis dar, pavyzdžiui, kai nusiperka ten maistą, žinai, gerai, kad mus dar paširė, va šitą paloną, mus pašarą irgi nuperka. Ir jis... tada įpisa story, žiūrėkit, kuriuo pamaitinau nakurį. Dėl kažkada story. Dėl story užtaginu, jos sakau, nu kebra, pastačiau šiandien ir Laskovai. Ir po to, žinai, kaip sako, aš valgau ir jis toks, nu davai, paim. Ne, nu vėl tu mane, ble, Tomašai. Dar nepabaiga. Jauras nedarai. Nesu davęs kišenės laikyti nei karto, nei vienam. Neįrodysi. Blemba, jau du žmonės. Kročia, dar žinai, kad jis atsimeta visą maistą, tipo, jis sėda į priekį ir čia jau sostas. O sostė negali būti nei papildomų dalykų, nei maisto, nei butelių, nei trupinių, nieko. Ir jis sumeta visus daiktus atgal į galą ir sako, Tomaš, paduok man tą mano caro gėrimą. Tipo, na, ir tu paduodi jam kažkokį tai rusišką jupį. Ar žinai, kad aš grafas Grivaila? Tu, Tomaš, to, aš kažkur ten mano batonėlis protėjai, paduok. Nu, eina toks ant sienos, aš durnas, ir vėl į sostas įsėda, tai šukūkit man palaukas dabar vyrai. Žinai, aš nuolat stengiuos, ir žinai, kas blogiausia, kada mes Arensas gali, tipo, aprūvė šitą dalyką, nes jam patogiausia, tipo, filmuot iš po, tipo, iš galo, kur vairuotas sėdi. O aš stengiausi, tipo, aš galvoju, blėti, šoksiu Žarūną, nes, žinai, jis biški, nu, mažesnis ir galėsiu savo vietą kojam turėti. O jis taip atsisėda, kad aš, vat, net, va taip turiu sėdėti, blėti, iki Klaipėdos, 300 km, va taip, aš skoju mylį, gal paslinksiu, sako, ne, sako, aš čia turiu įsijausti stand-upą, paduok man tą vandenį, palakas. Ir taip ir važiuojam, sakau, Arens viską mato. Nu čia kokį išnaudojimą žmonių. Netarau, aš tu ką iš... Ten terrorizuoja, visiškai. Ką iš... Po to ne, jis... Nėra gyvenime. Jo, aš va tai važiuoju ir po to... Nėra gyvenime, jis taip važiavęs. Jis kartais... Jis sėdi, jis normaliai sėdi. Ne, nu Arensas mato iš galo, jo, nu. Aš va taip šone sėdžiu. Nu. Nu. Aš išeinu, aš dabar man... Tai ko tu nesakai nieko? Tavo pasirodymų kelienai mėnesį skaudu. Aš negaliu paeiti. Visiems smagu suprantys, tai važiuoti, jie gauna pinigų, plus dar video būna. Nu ko tu, tai ko tu nesakai tų dalykų? Ne, man, aš tik dėl ko tu pinigų. Tu nesiskundi, aš pakeišiu viską. Aš skundi, aš savo kiekvieną kartą... Ar ką darysi kitaip šį kartą? Gerai, duosiu ir sėdėti vietos, nebereikės vandens man... O aš geriu. Nebereiks ošės man padavinėti su protino batonėlis. Ble, aš negu, kad jis taip blogai, nakui. Ne, jis dar kartai, žinai, kada būna mirtina tyla ir toks... Man nuobodu. Ir sako, Tomašai, palok. Palok, Tomašai. Nu ką iš išsakai, nedarau tai. Tu visi žmonės galvos, kad aš ir psichopatas, ir rusų šnipas, ir absurdas. Da mano motina išdūkino. Neišdūkino, komplimentą. Bet čia už tai, kad... Aik, mes tik įtariam, čia įtarinėjimai visokai. Sporams degaliniai, sako, lasai, duok parūkyti. Kad paprašiau parūkyti cigaretės. Ar čia nenormalu paprašyti draugą cigaretės? Tomaš... Sako, lasai, kaip nuo bičio vardu, tipo, karaliaus vardas Mindaugas, jis kaip šūnėjom, kaip dvarnega. Lasai, lasai. Jo, nu ką jis dabar iš manęs darot, kūro? Dabar nieks apšildyt nebenorės manęs, blėt. Bet Laskovas apatį šnekė, nu jau grupuotė žmonių šnekė taip. Kiekvienas žmogus čia atsivedam ir pasako, kaip jie susispaudė. Bet jie perdė. Valandas. Nu jie perdada. Nu nėra tai, jie perdada. Nėra, kad jie kaip vištinykė, kaip narvūkčiai, blėt, susigrūdė, galia tam važiuoja, nes aš kėdė, blėt, kaip pat gal. Nu nėra. Nei aš sakau, kad lotu, nakui. Nei aš duodu kišenėlį. Jis sako, žinai, kad dar Tomašai duok aikosą parūkyti. Tai gerai, prašau aikosą. Tu įdedi jam aikosą, padodė, jis vat kaip karalius, taip... sučilpė jį ir atiduoda su baiku ir aš tada kraunu baiką į kišenį. Aš grįžtu namo, va tai va, su dviem bumbulais baiku kišenėse, va. Nu, aš sakau, aš nebėluoju. Ne, nu, aš mes pas tave sostė turi pašvarą, ne?
neduoda šiam, nu čia apsurdas. Neduodi tikrai? Nu nedaro. Arins įduoda? Kaip padarė dabar iš manęs. Bikus aš į pakelį įdedu, Tomašas, blėt, pas tave. Nes tu turi skiriuką padaręs, kur bikus dedi kitas į pakelį. Uždarau ir paduodu. Kažkaip nepamen. Ai, tu nauku, tu durna, tu ką tu mane padarai, blėt, prieš visą Lietuvą? Tu nesveikas, nauku. Aš nedarau tai blogai. Kuro viskas gerai būna, visi patenkinti, prikolinam, žvengiam, važiuojam, vietos normaliai, nauku, jo, gerai, galą kartais apkraunu Tomašą maišais, nes, blėt, aš iš degalinės, aš sustoju degalinį, nusiperku vandens bonkį iš 30 eurų. Tai išsimeta šiukšlės ar palieka to įstęs templį? Išsimetu, pasiemu šiukšlės tikrai, blėt. Mašinų kėdžių stemplėse. Pasiemu šiukšlės. Kaip kada? Pasiemu šiukšlės. Kaip kada, jo. Maks vieną papiriuką palieku. Maks vieną. Ir kai tu iš kišenės duočiau, kad lasai, kažkaip šūnį liepčiau lot, kad Tomašas susisukęs sėdėtų galė, tokių dalykų nėra buvę, nachui. Nėra buvę. Ne, nu, žinai, kiek aš tau pinigų moku? Tu labai taip žymė. Tomašas, atsimeni, kai varėjai, o papasakok dabar. Atsimeni, kai varėjai iki manęs, kai vežėjai mane skyšė nusipirkti. Kai sakau, Tomaš, eina, man darbų reikia, pabūk su manim. Aš pasidariu darbą su tavim visus kartu, pasiėmė visus prekės savo už 100 tūkstančių eurų. Kiek aš tau pinigų sumokėjau? Blemba, tada man buvo šokas, nes tikėjau. Tipo, tikrai buvo malonu. Vat, bet čia išskirčiau, kaip tipo, wow, nu, blėt, bet aš jį apšildau 100 metų, ne? Jo. Net ir labai puikus čia, komikas. Tavo stand-up lygis labai aukštas, tu tiesiog neparduot bilietų ir viską, bet tu šiaip stand-up jis gerai. Jis premium man įdavė, va. Tu gauni premium atlygį. Ir jis net pirkinį įsivaizduoja, jam tas prekės, karočiai, jis man padavė pinigus, ane, ir aš, nu, tipo, wow, tikrai buvo malonu, emilia malonu. Ir mes nuėjom atsiimti tas 100 tūkstančių vertas prekės, ir jis tik padėjo parašą ir sako, paimk. Ir aš nešiau. Ir aš va taip su to. Tu jam į rankas įdėjai 100 štukų eurų. Aš sakau, bet emilia, bet čia tavo prekės, jis toks. O dabar atsidaryk piniginę ir pažiūrėk, kiek tau daviau pinigų ir nešk tas prekės. Aš... Nedariau, aš nešiausi ranką. Emocinis smurtą jam darai, nes jisai turi nešk tas prekės, kurias tu jas turėsi. Už tavo pinigus. Tu man taip atsidėkoti. Ir po to man sako, ir kaip tu Lenkas jautiesi tarp lietuvių. Nu, sunkiai. Sunkiai čia reikia. Tu supranti, kad žmonės nesupras, kad tu čia jokaujina. Tuo prasme. Jie mane nulaikys psichopatų, nachu, dabar. Negali būti. Ar aš tau daviau prekes laikyti, Tomašai? Aš nešiausi rankui tą Ibano šalmą su grandinėm, kur nusipirkau. Ta kaklą, kad daryti. Tau šimtą. 3 eurų nusipirkau. Ir skyšė 2 bankutės, blėt. Vieną mėlynį skonį, kitą tulpį, blėt. Ar ko ten? Nu, nachu. Tulpį skonį, veipas. Nu, čia yra milijonieri, veipai. Nu, nachu. Ir nešiausi rankui, nu, Tomai, nu, nemeluok, nu, nešiausi rankui, blėt, tą prekį. Ne, jokauju. Bet kartais būna, žiūrėk, nori, taip, pamini, kaip gėlės kvepia, paėmė tu dūmų skonį ir man tulpės veidu. Oi, kada tu vėl, vėl matai, jisai jokauju ir tada vėl ant viršaus vėl varo. Čia, blėt, čia biškiniai perimtų. Ai, tu nachu, blėt, iš manęs čia padarė. Ne, hebra, jokauju, tikrai geras darbdavys, viskas tvarkoj. Gerai, vat, pasakyk Tomaša, pašukuot paprašau kartais. Jo, bet aš, ne, bet šitą sorry, už jokius pinigus, nu, tipo... Ir dar kelių video, kur sakau, aš dabar tave šukosiu, atsimeni, tu, aš tave pliką šukavau, nes gau jokinga bus ir kelius. Jo. Tokia kartai, bikus dedu visą tai pakelį. Vietos jam, blėt, tam... Mes jokavim, mylė, viską supranti. Tam polokui vietos yra. Lasa jo. Prisipažinsiu, aš jį šaukiu. Lasai. Aš labai išlikšį pasakau šitą. Man kažkaip prilipo šitas, aš negaliu paleisti šitą. Šiukšlę susirenku, vapkiu, da huja duodu. Tikrai, blėt, išskirtinis apmokėjimas, na, apšildytojam, blėt. Tai jūs kurva, žinokit, tokio šanso negausiu daugiau niekad gyvenime. Ne, nu priklausom, kaip, bet aš jam kiekvieną kartą rodau pas mane prastai, aš kiekvieną kartą, kai mes važiuojom, rodau savo sąskaitą. Jis tik įlipa į mašiną, sako, Emilis, im telefoną, padoda telefoną ir ten būna kažkai lengviška programėlė su Tomašo vardu, pavardė, sąskaitą ir suma visą laiką būna, kas kart, kai įlipa į mašiną, vis mažesnė suma. Tai važiavom į Mažeikius, buvo euras 20, važiavom į Uteną, buvo šiam 9 centai ir vis mažėta suma ir aš tada jam vis daugiau turiu mokėti už apšildymą, nes pasisąskaitai vis jau į toj minusai, supranti. Okei. Nu, žmogus, be man, nori išdirbti čia nu, visai normalu. Nu, tai vis šiam ir mokas. Aš noriu oriai gyventi, kai man dabar. Aš nu, po Tailandų šakis. Ir tada, kai padau jam tą sumą, nesveika didelė pinigų, irgi dar va prisipažinsiu, buvo vienas dalykas. Žinoma, dabar vardin, kad nepagalvotų, kad aš čia, aš su Pasato atvažiavau, čia 99 metų, visa pakaba ten byra, parudies automobilis. Taip. Kokie nesveiki pinigai. Jo. Ir tada aš Tomašu tikrai labai daug sumokėjau pinigų, atsimenu, bet tada mes įmenėjom, išėjom iš to bankomato ir aš atsimenu tada toks. Sakau Tomašui, blėt, sakau, žinau, biš gailiuosi, kai tiek daug. Jo, ir po to už Vilnių davė taip, kad išsilygin. Ai, okei. Nes šiaip daug daug ten nu, nachui. Biš impulsyviai. Nu, nėra, kad aš nežinau, po to aš tau pasakysiu, kiek tu įvertinsi, gerai? Tai dabar gali pasikipsi, jeigu nori. Sakom? Užpipinsiu. A, užpipinsi? Karo, čia palab, kur aš buvau Utenoj, Panevežy.
Jo, už Utena ir Panevėžį padavė, bet buvo jis geros nuotaikos, tikrai, ypatingai geros nuotaikos. Visus gaimės. Už du mės. Bet po valandą kelio. Beveik valandą su pusę. Jo, bet žiūrėk, čia tikrai, wow, aš nesitikėjau. Bet tada... Pala, pipinsi da hujačių. Nes, bet už Vilnių davė, tipo... Dabar įmetu dar 10 eurų. Gerai, 3. Pala. 3 pasirodymai. Pala. Kur, taip, aš sakau, aš nieko prieš, man tikrai malonu. Gerai. Man tikrai malonu, kad, žinai, dabar tas komedijos, ta ne, visa virtuvė gerai, didžiulė. Var ne, nekokiam, nes bus taip, kad dabar atrodo, kad Emilis Jokubas bando sutaisyti savo PR situaciją, tau tiesiog nereikia reaguoti, čia visi suprantu, kad Bairis yra Emilis. To, gerai, nebedaryk jau ir pės. Tikėtėjom, kad per mažai. Aš įgalvo, kad per mažai. Tomašai. Ką? Bet čia irgi per mažai. Tomašai. Dabar žiūrėk savo notifications telefone. Žiūrėk savo notifications. Aš nežinau, ar aš tipo biški naglas ar ne, aš pradėjau tipo galvoti, kad nu, man biški gaila, kad dabar tas solinis, tai daug aš naudojau, kur, pavyzdžiui, irgi ir Viktorą apšydžiau, ir Emilį, ir aš pradėjau pergyvenant, kad išsimečiau tos tipo visus bitus, ir žmonės, nu, nieko neateino, tai man sakai, žiūrėk, žiūriu, va. Refreshing. Ką refreshing? What the fuck, tavo užklausą davė? Ai, va, žiūrėk. Čia už Vilnių. Dar ekstra. Dar ekstra. Bet pasakai, taip skamba tik ekstra, kad tu jo. Manuoji. Dar ekstra. Aš tau galim pasakyti, ir žiūrėkai, mėlis, tai tokį pysodai. Permetė. Dar savaitę pagyvenim. Bando tylą nupirkti. Tu lenkas. Nes rimtai, žinok, iš šono, žinok, kaip atrodo, kad mes prikolinam reifiną mane, ir tada jisai pradės sakyti, ir tu, kadangi taip rimtai reaguoja, ne, atrodo, kad iš tikrųjų... Nes mane gyvulių daro prieš visą Lietuvą. Bet supranta, kad mes jokaujam. Bet kai kurie nesupras, na, kur aš esu, tu, nu, aho, nesveikas, blėt. Jo, bet visi supranta, viskas gerai. Supranta, nu, gerai, blėt, atsiusk atgal man, aho. Atsiusk atgal. Aš slaptažį, žinok, aš kaupiu dabar. Atsiusk atgal. Jeigu tai padarysi, tai jau bus blogai. Kūgaisiu, kad man vėl, blėt, jūs mane sunaikinsit, aš jums sakau, na. Jūs mane daugiau permetį žmogui. Jūs mane sunaikinsit. Ne, jūs jau sunaikinat mane, jau viskas. Po šiandien mano karjerai galas. Jo, lažybos neberemsavęs niekas. Pizda to. A, dar nako į viršaus, blėt. Ar kas šukosinai vertink mano tėvo, pavyzdžiui. O tavo tėvas praplikęs, kitas šūdas. O tavo tėvas smalkiam apsinuodė, jis gal daunas. Tavo motina su šaumu, o tėvas ant smalkių pasėdęs. Kaip galima priklausomų nuo smalkių būtų? Man čia tai kosmas. Pizda tokių, nako, blėt. Pizda tokių. Da pasakykit, aš Kinijos šnipas, nafik. Ir rusam, ir kinam, blėt, visiem, nako, dirbu. Ir da, blėt, Tomašą plaku su botagu, su lasu, nako. Nu, plaku. Apšilta mane, nako. Ir tada po apšilimo ceremonija, nafik, plaku, blėt, su botagu būdu. Net ne su botagu, nako. Ne, tai tu žinai, kaip kaime. Iš mašinas, jis kadangi pripratęs prie sosto, tai jis, tipo, išeina taip, kad aš, kadangi, nu, biški, žinai, tvirtesnis negu lasas, tai jis atidaro, mes atidarom jam duris, jis pirmą koją ant mano nugaros stato, nes aš ant taip keturių stoviu, o po to ant gulinčio lasu, kaip ant kilimo. Ir po to mes abudu, žinai, ant kelienų, va tai va ant keturių, jį parnešam kaip ant taip, vaikštomo sosto į renginį, jis ten sako, o žmonės, žiūrėkit, va to pasitestinsim, taip, maiką, žinai. Ir jisai privartavo jūs tiek fiziškai, tiek emociškai. Jo. Nu, žiūrus, tikrai gyvenimas yra dirbti myrių kubai, bet nori kiekvienas komikas būti tuo kitu. Ne, nu, tos čia toks kelias, tai gau, pavyzdžiui, irgi pradėdant tie, kurie praėdo komediją arba planuoja ateiti, žino, kad tas kelias va toks, va. Čia tu esi, kad tu esi kilimas, arba šo, arba kilimas, arba du viename. Niekas nebenorės. Gali būti lasas, gali būti kažkas tokio, gali būti. Niekas nebenorės. Gali padavinėti iš galo maistą, tipo, į priekį, va taip, atsukinėti buteliukų. Žiūrėk, yra keturios pozicijos, vairuotas. Vairuotojai kaip zaibys yra būt? Blemba, žinai, jie labai gerai dylina su garšva, tai garšva dažniausiai būna vairuotojas, ir, o kadangi Emilis, nu, tipo, nelabai nori važiuoti su pasatu, nes sako, pamoina, sako, pasatas pamoina. Jau per prastas mašinos dar. Tai nesakiau pamoina, esu sakęs neprofesionalu. Bet gerai, žiai, taip pat, dėl ko ir nenešu niekad kėdė savo sustovo, duodu kitiem, nes neprofesionalu. Nu teisingai. Ne, čia visiškai normalu. Geriau važiuoti su pasatu, ne, nu, tipo, su X-u geriau važiuoti, negu su pasatu. Jo.
O kodėl neprofesionalu? Nu, blemba, komfortas ir viskas, aš toks pat žmogus kaip visi. Mane ir vietos man suka kojas, na, aš sėdėjus tam pasatė, man pizda yra, mane laužina, aš negaliu sėdėti. Bliat, pamiršau, sorry, kad aš žiūrė vienas sindromas yra. Ne man mažam žmogui ta mašina yra. Man ten rakina rankas kojas. Reikia tokias didelės. Aš pusiau gyvas išlipu iš tos mašinos, na, nu, praktiškai nebegaliu stand-upinti. Nu, eina minusas, nes žmonės pirko bilietus ir mane atveža paslika, na, mane atveža į tą pasirodymą. Jis ten jaučia, kad pasatė liknėja, tai pas jis siurbė raumenį. Nes tas pasatas ilgai negaliu. Cukrų pumpuoja visą laiką tą savo. Dar man nepatinka, kad benzus mirda viduje. Visur benzus. Ne, ten dizelis. Dizelį, jo. Pisa dizelį viduje. Pisa dizelį. Ir nepatinka, kad važiuoja ir duris juda. Nu, tas biškira. Tas biškira. Senas automobilis, jo. Bilia, bet turi dvasės. Ir Tomas vis, esu važiavęs vieną kartą, man turi su to pasatu tavo. Kažkur mes. Nu, pasinį kartą mes, kai važiavom tu prekio atsim kilnot kaklui. Ir Tomas aš pastovi iki skundžias apie tą pasatą, kad jam pizda tam pasatui pizda. Ne, nu jam tai literaliai pizda. Sakai, Klaipėda važiuot, nu čia rizika yra, kad vidury kelio, nu lūši, na. Žmonėje meina, žmonėje. Ne, Klaipėda pasivažiuoju. Aš dabar va irgi svarstau ir pabandyti, žinai, solinį Klaipėdai, bet bijau, kad nedavažiuosiu su pasatu. Visada yra ta... Numokys mašiną. Bet čia brangu, aš negaliu, aš bijau, kad neparduosiu Klaipėdą, nuomotis mašiną, tai čia bus pasirodymas ką, pasirodysiu 5 klaipėdiečiam ir 30 vaiduoklių sėdės ir kalbėsiu jiems kažką. Tu blėt sutiek, kiek iš manęs gauni su limuzinu galėtų važiuoti. Netoks tu vargšelis, na, žinot, tas Tomašas irgi, blėt, šuniuką čia vaidina, žinai, nuskriaus, tai iš tikrųjų, jisai suktas yra, nesakysiu to žodžiškai raidės, tos, kur su vadegom paližėmė laksto iš urvelių, bet jisai sukta, suktas. Krisai vadinė, ką? Va, rimtai, taip į tautinę mažumą. Ne, jėkavai, blėt, čia per žiūrį. Turi pasipromint gal kažką, ne? Jeigu dabar... Blemba, buvo... taip, kad labai daug pasipromint, ne, bet... Paleisi dar... Planuoju. Paleisi, jo, sėki Tomušą. Sėki Tomušą. Sėki Tomašą. Tomašą. Jo, pasirodymų laukite, jo, įdomių, jokingų, kitokių. Sėki Tomašą. Jo. Aš jūsų Dobis, taigi prašau, pasiekit, man reikia. Aš negaliu išgyventi vien tik šemylio pinigų ir globos. Duokit Tomašą, šiaip, siuskit, įmesim sąskaitą. Siuskit Tomašą pinigų į svėdą, tiesioginių pavedimų, be mokesčių pinigų. Į sėvą, jo. Yeah. Kaip tu nesigaili, kad išėjai iš darbo? Tipo, viskas zaibys. Pirmą laiką gailėjausi ir supratau, kad, nu, tipo, nice, faina, kad per tą laiką kotarpį ir gavau daugiau patirties, tipo, kaip apšildantis komikas ir teko su Emiliu, ten su kitais, su Viktoru, va, daug pasivažinėt. Mm. Bet, va, dėl to supratau, jeigu nedarysiu dabar solinių, nu, tai reikėtų grįžti atgal. Ble, aš galiu pasakyti, Tomašas, nu, nesveikai geras komikas ir turėtą, tipo, tokį lūžį, apie kurį skaitau užsienio komikus, kad turi, kur, tipo, jie, tu lipai kokius du metus į open mic'us ir tau nelabai sekdavos. Nu, ten sunku buvo. Tau sunku būdas, būdas sunku. Jau, aš sakiau, pirmas buvo jam geras labai. Ir tada, kažkas susipysa su galva. Čia visiems tai būna. Visiems tai būna. Bilbūras gali pasiklausyti irgi pirmam gerai, po to 10 metų bando grįžti. Ir tipo, visi komikai, tipo tie New Yorko vyresni mum, kur patinka, visiems tas pats, kur tipo, nesiseka, ir tada ateina vieną dieną viską pamiršę, viską palikę ir toksai, na, užpiso mane čia daryti šitą dalyką, tiesiog pamatysiu būti savim. Ir Tomašas piso savim. Pabuvo savim biškį ir nuo to karto atsidarkina visi tokią karjerą. Bet vat, ko aš norėčiau dar, tai biškį, vat, bet kol kas susikaustis jaučiuosi ant scenos vis tiek per net visą laiką, kiek to komediją tipo, užsiemu. Tai vis tiek norėčiau, vat, pavyzdžiui, iš jūsų pasiimta, kad perteikti pilnai šizą nuo scenos, kur tu tipo pasineriai čia reikti, kremylis, žinai, ten nuo scenos... va tavo daro ir aš, pavyzdžiui, negaliu. Pavyzdžiui, arba tai tu pasakoji. Jo, būtent aktautų. Ir, pavyzdžiui, tu pasakoji tą savo bitę apie bandelės, arba tu apie mučiutės, kad pilnai aktautum. Visiškai 100%. Tu reikia nebijoti jau. Bet čia spalaidavimo dalykas. Jo, tai aš bijau, kad pas mane nuolas teiginys, žinai, kad tu aš pysiu šitą, o kas man dar nėra būdinga, žmonės tokie, blėtėm, kažkas sugalvo negerai, žinai, jam nebuvo tas būdinga dabar, kai jis daro, ir neša šitą, nesakau, dabar grįžau vat iš Tailando, ant tų medicininių, žinai, dalykų prirašęs, aš galvoju, kad aš genijus, ir aš pradėjau pasakot, ir man buvo žiauriai geras vakaras, ir tokia pana iš salės kažkoks žiūrovė sako, gerai, kad nors tau jokinga, žinai, o man buvo tada, o man buvo žiauriai jokinga, tikrai, man buvo žiauriai jokinga ir buvo gerai. Vienintelis dalykas, tiem aš jaučiu garantuoju, kad tipo, visai, kai sėdi ir žiauriai rašai, nes čia ne tavo stilius yra, tu tiesiog tau įvyksa dalykai ir tu pakalbi ir tu išjauti, žinai, o tu kai rašai, tu neįdedi aktautų. Aktautų ir aš man, žinai, kad padėtų labai stipriai. Jeigu tu sugalvoji aktautą, kaip jisai turi būti ir namuose tiesiog ten darai, va to. Ai, va to, va to, keli. Aš namuose ir va to patiki. Bema, draugai, ir taip manęs bijoja, tu nori, kad aš va tai kaip demonas dar vaikščiu. Uri, kinga, ir bus ir toks žemės. Ne, Mylė, tu padėtų šitas, kad namuose. Aš namies iš vis nei kartojas, nei darau aktautą. Čia pasitikėjimą reikia, čia tu turi komitį. Aš
ir gal čia tu turi komitinti. Aš net porą net pakeičiau per turą važinėdamas, dar paintensyvinu tos čiarektorius. Turi apie pedofiliją bytą, kur tiesiog dar ten labiau vaidinu, kad... Turi atrasti kelius, kurie veikia, arba net vieną, kuris veikia, grinai aktautis geras, tada atsiras pasitikėjimas ir tada dažniau darys ir viskas. Ir kai tikėsiu savo to aktorinių sugebėjimų. Blė, patarak tavo žiūriausiai jaučia aktautai. Aš taip myliu, jau taip esu matęs nemažai, žinai, ir jau vis minus bet tavo žiūriausiai. Jo, aš norėjau labai persilošt. Aš labai norėjau persilošt dėl to, kad man užpizdavo, kad, o, lavonas, jis toks deadpan delivery turi, jis toks taip kalba. Ir tai buvo iš pradžių, nes būtent neturėjau pasitikėjimo, labai jaudindavos. Ir tada kaip tik buvo motivacija įrodyti kažką absoliučiai priešingai visiems, tai va tada aš toksai, o jūs galvojate, kad aš taip tiesiog galiu kalbėti, ir tada aš pisau jo visus tos sektautus. Bet čia turėtų būti žiauriai sunku, nes taip pat tu premisą sakai, nu kaip tau būdinga taip, o po to 100% pasikeit, kaip kita asmenybė išprotėjusi, nu, tipa, ir aš visada galvoju, nu ką žmonės pagalvos, nu yra tas ir sukausio tave galvoj, tas dalykas, tai dėl to man dar sunku, žinai, atsiduoti pilną tą kažkokį tai pyktį parodyti labiau, arba bet, ten nesupratyti. Bet labai, gali pasakyti, pavyzdžiui, bomžas valgo šūdą. Bomžas valgo šūdą. Niam, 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 niam. Ir važiu, man iš karto kingiau, kas tau, nu tokia beprotystė, žinai, įsinešai. Jau absoliučiai ir padeda labai stipriai komedija aktautai. Bet sakau, Tomašas tikrai man labai labai automatiškai patinka, man jisai priskiriu į tą vanilos šizofreniją. Komikas Kerbelio ir panašiai. Tikrai man labai jokingai žiūrėtų Tomašo. Tomas Rikevič. A, bet ar pakalbam, mes čia gavos kaip pabaiga vos, ne? Kaip pabaiga ir yra, tai jaučiu, kiek aš jau nebelabai energingas. Valgyt, nebelė kaip, ach, man reik valgyt. Man reik tai gerai, tik baigiam gal tu kad? Ja, tai baigiam. Tai gerai, Hebra, ačiū, kad žiūrėjot, čia buvo Tomas Rinkevič, Antanas Atauskas, Mantas Patrakas, Emilis Jakubas, nevartokit krištolo, neloškit žaidimo azartinio, nedaužykit bobų, nebūkit šnipais, nachui, sėkit mus kontribi, sėkit Instagramuose, sėkit roką urlokį, nachui. Ir neprašykot lenkų lot. Neprašykit, nu jo, nebakit tik patakiais. Plėt, rok, pasiekit roką urlokį, nachui. Pasiekit roką urlokį. Tai jo kūryba, kas yra visi podcastai Lietuvos. Va, sėkit roką urlokį kūrybą, teisingai. Jo, jo taip pat pažiūrėkit. Galit sėkt, patkė Mindaugą Maksimui dažnai būtų. Ja, sorry, patkė. Ja. Tai jis irgi šiaip. Nu ne, tu neįnei parduotuvę, nes tu susakai viską boltę. Tu impulsą būdina, impulsą gali sutikti. Gali masažuose, impulsuose, kai vežioja vyrai, gali sutikti, kai jis būna restoranuose, valgo visą laiką. Ja, tokį mane padarėt, kaip sakant, žinai, prieš visą Lietuvą. O iš tikrųjų aš vargana žmogelį. Hum, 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 hum. Aš taip paprastu. Jo. Tos rybos! Taip pat jas baigėsi, kad mes jums pasakysime.